Mėly konferencijos dalyviai, gerbiami pranešėjai, pasveikino mus labai gražiai patys mažiausiai mūsų vaikai ir linkėjimai iš Kauno rajono Garliavos Eglutės darželio. Negalėjo atstovai dalyvauti, bet tikrai siunčia pačius nuoširdžiausius linkėjimus vaizdo įrašų ir mes tikrai matome, kad ir vaikai domisi sveika mityba. Mūsų vaikų mytyba yra iš ties vienas svarbiausių veiksnių, lemiančių sveiką vaikų vystimasi. Ir tą žinome visi. Dažnėjančios alerginės ir kitos lygos, vaikų svorio problemos atskleidžia, kad vaikai per mažai juda, valgo nereguliariai ir per dažnai mėgaujasi greitu maistu, turinčiu daug kalorijų, bet mažai augančiam organizmui reikalingų medžiagų. Visi šie įpročiai auga kartu su vaiku. Ir vėliau priprasti ir įprasti prie kitokios mytybos, mes žinome, kiekvienas iš savo praktikos tampa vis sunkiau. Šiandien šiuo tikrai svarbiu klausimu kalbama ir diskutuojama taip pat ir Liuksemburge, Europos reikalų taryboje, kur užsienio socialinių reikalų ir sveikatos vartotojų reikalų tarybos posėdžio darbo tvarkėje taip pat vienas iš klausimų, kaip sustabdyti vaikų antsvorio ir nutukimo didėjimą. Dokumente būtent ir pažymima, kad antsvoris ir nutukimas yra pagrindinė auganti problema, kuri turi didelį įtaką vaikų, o vėliau ir suaugusių žmonių ligotumui. Prie šios problemos prisideda ir mažas daržovių suvartojimas, bei gausus sočiųjų riebalų, transriebalų rūgščių ir cukraus turinčių produktų suvartojimas. Taryba rekomenduos projekte šalims narėms laikyti sveiką mitybą ir fizinį aktyvumą prioritetinėmis sritimis, skatinti sveiką aplinką, ypač mokyklose ir iki mokyklinėse įstaigose, užtikrinti sveikos mitybos galimybės. Taigi šiandien mūsų konferencijos tema, manau, tikrai yra savalaikė ir ypatingai svarbi sprendžiant šiuos klausimus. Ką mes turime daryti, kaip turime dirbti. Šiandien žinome, kad šis vaidmuo išties pirmiausia tenka šeimai, tėvams. Tačiau ugdymo įstaiga yra ta vieta, kur vaikai praleidžia didžiausią ir didesnę dalį dienos laiko. Ir iš ties tai yra vieta, kur mokanti mažuosius ne tik skaityti ir rašyti, bet būtent ir rinktis jo organizmui naudingą maistą, ką mes ir matėme šiame gražiame filmukyje. Taigi klausimas, bet ar tikrai šiandien mielai vaikai eina į mokyklų valgyklas? O gal mieliau renkasi šalia esančią parduotuvę, kurioje tėvelių duotus pinigus išleidžia neįtin naudingiems užkandžiams. Ir šiandien dar matome tą problemą, kad mokykloje labai daug maisto keliauja ir iš šiukšlių dėžės. Ir jeigu vaikams nepatinka, jie nenori valgyti, kas jiems nepatinka, ir tai yra natūralu, sakome, kad jie yra teisūs. Šiandien apie tai, apie ką mes kalbame, tikrai yra aktualu ir daug kas jau yra padaryta, bet visą laiką sakome, žingsnių į priekį yra dar daug. Siekti ir tobulėti turime kur. Turime kalbėti ir apie įvairesnės maitinimo formas ir būdus. Turime kalbėti ir kaip padaryti patrauklesnius valgiaraščius, kurie užtikrintų pilną vertę ir kokybišką mitybą. Turime kalbėti ir apie valgiaraščių pavyzdžius alergiškiems ir įvairiomis lygomis sergantiems vaikams, nes jų nebėra jau pavieniai atvejai. Ir mokyklose jie taip pat turi gauti tinkamą maistą. Taigi, šiandien ir kalbėsime, kaip ugdymo įstaigoms suderinti ir tėvelių norus, įstatymus ir savo galimybės. Mūsų toks yra ir konferencijos tikslas – aptarti ir pristatyti respublikinės vaikų maitinimo aktualės šiandien ir naują požiūrį bendrus visų atsakingų institucijų darbus ateityje. Aš šiandien labai džiaugiuosi, kad su manimi ir su jumis kartu
yra pranešėjai ir jiems tikrai dėkoju, mes juos visus pristatysime, kurie pristatys savo pranešimus. Pirmos dalies pranešėjus mes matome visus kartu čia su manimi. Ir jie pasidalins savo įžvalgomis ir pasiūlymais. Aš labai nuoširdžiai dėkoju jums visiems, kurie buvote labai aktyvus ir tikrai atsiprašau, nes ne visi ir ne visus galėjom užregistruoti dalyvauti. Džiaugiuosi, kad šita didelė konferencijų salė Seime yra beveik visiškai užpildyta ir kad ši tema tikrai yra labai aktuali ir svarbi jums. Nes šiandien dalyvaujate jūs iš tiesų tie žmonės, kuriems vaikų maitinimas yra labai svarbus. Tai ir atsakingų institucijų specialistai, vaikų ugdymo įstaigų vadovai, pedagogai, visuomenės sveikatos priežiūros specialistai, mačiau atvykusių ir gydytojų, labai džiaugiuosi, dietistai, maitinimo organizatoriai ir gamintojai ir taip pat žinau, kad dalyvauja ir tėvelių atstovai. Visada konferencijose labai svarbu išklausyti ir jūsų susirinkusių nuomonę. Tai manau, kad diskusijoms laiką ar įtraukimams į rezoliuciją jūsų siūlymus siūlyčiau palikti konferencijos visiškai pabaigoje, kad galėtumėm mes laiku pradėti ir pabaigti konferenciją. Aš taip pat norėčiau prašyti jūsų pritarimo, sudaryti redakcinę komisiją, kuri formuos rezoliucijoje pasiūlymus ir kuriuos siūsime atsakingoms institucijoms, kad atkreiptų dėmesį į mūsų konferencijos dalyvių pastebėjimus ir pasiūlymus. Tai aš labai siūlyčiau redakciniai komisijoje dalyvauti gerbiamą Ievą Gudanavičienę, sveikatos apsaugos ministerijos vyriausiąją specialistę, taip pat Aušrą Petrauskienę, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto docentę ir Žydrą Narbutienę, Kauno rajono savivaldybės administracijos vyriausiąją specialistę. Jeigu jūs man pritarsite, o kadangi nieks nieko nesako, tai taip suprantu, kad pritarėte, tai ši redakcinė komisija iš tiesų rezoliucijos nutarimo projektą parengs ir išsiųs atsakingoms kartu su manimi institucijos atstovams. Džiaugiuosi, kad šiandien kartu taip pat yra ir šalia manęs Danguolė Gasparavičienė, ji yra šios konferencijos partnerė. Tai būtent VŠI tikra mityba direktorė ir socialinio projekto sveikatiada organizatorė. Ir aš taip pat paprašysiu, kad Danguolė padėtų ir pirmąją konferencijos dalį moderuoti. Taigi, kad laikas mūsų būtų draugas, aš noriu pradėti konferenciją ir pakviesti gerbiamą Danguolę pristatyti mūsų pirmąją pranešėją. Prašom. Labą dieną visiems, malonu tiek jūsų susirinkusių matyti. Norėtumėm pradėti mūsų konferenciją nuo vaikų maitinimo reglamentavimo, nuo teisės aktų, ką jie sako, ką teigia ir ko reikalauja. Tai pristatau jums pirmąją pranešėją, Ievą Gudanavičienę, sveikatos apsaugos ministerijos, visuomenės sveikatos priežiūros departamento, mitybos ir fizinio aktyvumo skyriaus vyriausiųjų specialistė. Labą dieną. Šiandien mano pranešimas, kaip ir sakė, bus apie vaikų mitybos reglamentavimą, jos aktualijas ir naujoves. Ir aš taip pat norėčiau pradėti šiek tiek iš toliau, iš tarptautinių dokumentų ir konkrečiai iš Europos Sąjungos ir pašnekėti apie vieną iš esminių vaikų sveikatos problemų, kurios įtakoja netinkamą mitybą. Tai yra viršsvoris ir nutukimas. Tai Europos Sąjungoje buvo patvirtintas veiksmų planas, jisai patvirtintas 2014-2020 metams ir buvo numatyti veiksmai, kaipgi mes sieksime, kad kuo mažiau vaikų turėtų viršsvorį arba nutuktų. Dėl to, kad šiuo metu yra stebima visoje Europoje ir ne tik tai Europoje ir didžiojo daly pasaulio šalių, kad visgi dėl to didėja vaikų viršsvoris ir nutukimas. Nesvarbu, kad mes daug diskutuojame, kaip ir žinome, ką turime daryti, sveikai maitintis, būti fiziškai aktyviems, bet realybė rodo kitus dalykus. Ir Europos komisija po kelių metų, tai yra šiais metais, atliko tokį tarpinį vertinimą, kokie veiksmai valstybėse narėse yra atliekami, kurie yra numatyti mano minėtame veiksmų plane, o kas galbūt dar daroma nepakankamai. Taigi ir kokios buvo išvados.
kad nemažai dirbama sveikos gyvenimo pradžios, sveikos mitybos klausimais, tai yra žindimo skatinimo, kur pagrindinis pirmas žingsnis yra naujagimiams palankios ligoninės. Ir jų yra tikslas, kad vaikai būtų išimtinai žindomi iki 6 mėnesių amžiaus. Taip pat nemažai dirbama yra sveikos aplinkos ugdymo, tai yra sveikatai palanki mityba ir šiaip sveikatai palanki aplinka. Ir taip pat fizinio aktyvumo skatimo sritise yra vykdomos įvairios programos. Kokie bus rezultatai, pažiūrėsime, kada bus 2020 metai, ar pasieksime numatytus rezultatus ar ne, bet šalis narės dirba nemažai. Kitose sritise, kaip maisto produktų lengvesnio pasirinkimo arba paprasčiau šnekant ženklinimo srityje, reklamos ir rinkodaros vaikams ribojimo ir bendrai šeimų švietimo srityje dar dirbama nepakankamai. Taigi, kitas dokumentas, kurį jau paminėjo gerbiama Seimo narė, tai kaip tik šiandien ES užimtumo socialinės politikos sveikatos ir vartotojų reikalų tarybos sveikatos dalyje bus tvirtinamos ES tarybos išvados dėl prisidėjimo prie vaikų nutukimo plitimo sustabdymo. Ir Europos taryba pažymi, kad antsvoris ir nutukimas yra pagrindinė auganti problema, turinti didelį įtaką vaikų, o vėliau ir suaugusių žmonių ligotumų ir negaliai, bei yra didelė našta valstybės biudžetui. Ir valstybės narės yra kviečiamos skatinti sveiką aplinką, ypač ūkdymo įstaigose, užtikrinti sveikos mitybos galimybės. Ir būtent siūloma yra apriboti maisto produktų, kuriuose yra gausų druskos, sočiųjų riebalų, cukraus ir transriebalų prieinamumas vaikams ir be abejo skatinti fizinį aktyvumą. Taupydama laiką, pereinu jau prie Lietuvos, kaipgi Lietuvoje yra reglamentuojama ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad aš dabar paminėjau ES dokumentus, kurie šneka apie vaikų nutukimą ir viršsvorį, bet tokie patys dokumentai yra priimti ir Pasaulio sveikatos organizacijoje 2015 metų pačioje gale, taip pat buvo priimtis didelis planas, kaip yra sustabdyti vaikų nutukimą. Ir tai irgi įvairūs žingsniai labai plačiai išdiskutuoti, ne tik tai liečiantis mitybą ir fizinį aktyvumą, bet ir socialinę aplinką ir panašiai. Taigi, Lietuvoje vaikų maitinimo ugdymo įstaigose ir vaikų socialinės globos įstaigose reglamentuoja tvarkos aprašas, kuris buvo patvirtintas 2011 metų lapkričio 11 dieną. Prieš patvirtinant šitą aprašą buvo labai daug diskutuojama ir tėvai, ir visa visuomenė labai piktinosi, nes tuo metu mokyklose buvo neribojami maisto produktai ir buvo galima įsigyti tiek įvairių saldumynų, bulvių traškučių ir visų kitų maisto produktų, kurie yra manoma tikrai neturėtų būti patiekiami vaikams ir visada po ranka. Dėl to, kad jie renkasi, kaip ir buvo minėta, lengvai pasiekiamą maistą, o nesakysim sveikatai palankų, daržovės arba panašius dalykus. Šis aprašas buvo keletą kartų keistas ir paskutinis pakeitimas įsigaliojo 2016 metų sausio 1 dieną. Tvarkos aprašo tikslai yra sudaryti sąlygas sveikatai palankiai vaikų mitybai, užtikrinti geriausią maisto saugą ir kokybę, patenkinti vaikų maisto medžiagų fiziologinius poreikius ir be abejo ugdyti sveikos mitybos įgūdžius. Kad pasiektume dalį tų tikslų, aišku, čia buvo vienas iš žingsnių, bet kaip jau dabar matome, tikrai ne vienintelis ir tikrai nepakankamas, tai buvo uždrausta visa eilė maisto produktų, kurie neturėtų būti tiekiami vaikų maitinimui. Tai čia aš apibendrinsiu, žiūrint, ką aš minėjau, ką ir dabar Europos taryba siūlo, tai kad turi būti ribojamas cukraus kiekiai, tai čia buvo uždrausti ir gaivieji gėrimai gazuoti, ir įvairūs saldumynai, saldainiai, šokoladai, konditeriniai gaminiai su glaistais, kurie yra be to, kad turi daug cukraus, dar yra ir riebus. Tai taip pat buvo apriboti ir kiti maisto produktai, kurie, manoma, yra tikrai vaikams ne pats geriausias pasirinkimas. Taip pat buvo nustatytas draudimas teikti tam tikrus maisto produktus, kuriuose yra tam tikri maisto priedai. Tai buvo pagal grupę žiūrint, tai buvo uždrausta dalis dažiklių, konservantų, saldiklių ir aromato ir skonio stipriklių. Tai dažikliai buvo draudžiami dėl to, kad jau 2010 metais reglamentas buvo pavedęs ženklinti ant maisto produktų tam tikrų, kuriuose yra tam tikri dažikliai,
kad tie dažikliai gali turėti neigiamos įtakos vaikų aktyvumui ir dėmesiui. Taigi buvo manoma, kad jau jeigu netgi yra privaloma ženklinti tokį dalyką, vis dėlto tokie maisto produktai ugdymo įstaigose, kur ribotas vaikams visgi dėl to yra maisto produktų patiekimas, neturėtų būti tiekiami. Taip pat konservantai, nes buvo tokia mintis iškelta ir iki šiol palaikoma, kad vaikams turėtų būti tiekiamas šviežias maistas, jeigu ugdymo įstaiga turi savo virtuvę, neturėtų būti atvežamas maistas iš kažkur iš šalies, o turėtų būti gaminamas tą pačią dieną ir patiekiamas vaikams. Taigi, o konservantų yra funkcija visai kita - išsaugoti, kad maisto produktas kuo ilgiau galiotų, kad mes, sakysim, jį galėtume pasiimti į gamtą, į kelionę, panašiai. Taigi, šiuo atveju vaikų mitybai nelabai buvo tinkami konservantai ir dėl to dalis jų ne visi, bet didžioji dalis buvo uždrausti. Taip pat saldikliai, nes vaikai visgi dėl to, nors mes šnekame apie viršsvorio ir nutukimo problemą, visgi dėl to jie auga, jiems reikia energijos, o ne saldaus skonio. Nes kada jie pripranta prie saldaus skonio, jie ir ieško visą gyvenimą po to, galbūt dalį gyvenimo to saldaus skonio, kas irgi neigiamai veikia jų sveikatą. Ta pati mintis buvo ir su aromato ir skonio stiprikliais, tada buvo labai didelis susirūpinimas, dabar turbūt jis gal šiek tiek atslūgęs, bet visgi dėl to vis tiek neišnykęs yra, tai visi vadinami paprastai gliutamatai. Jie irgi sustiprina skonį ir pagerina skonį, kartais ne visai kokybiškų maisto produktų. Tai buvo priimtas sprendimas, kad vaikai turėtų būti pratinami prie natūralaus, paprasto maisto skonio, o ne jo šiek tiek, kaip ir mes sakom, iškreipto ir dirbtinai su padidinto. Be draudimų buvo nustatyti ir kokybės reikalavimai maisto produktams. Jūs matote sąrašą, kuriems maisto produktams buvo nustatyti reikalavimai. Aišku, reikia apgailėstauti, kad čia ne visi produktai yra, dėl to, kad mes neturime teisės aktų tam tikriam. Pavyzdžiui, čia nematome duonos gaminių, pieno nerauginto, yra tik tai rauginti pieno gaminiai, varškiai ir sūriai. Taigi, bet daliai maisto produktų buvo nustatyti aukščiausios kokybės reikalavimai. Bent jau šito reikalauja teisės aktai. Aš kol kas pristatinėju tai, kas yra numatyta teisės aktuose, po to šiek tiek apžvelgsiu ir tai, kas iš tikrųjų, ką mes matome, kas yra realybė. Taip pat rengiant šį aprašą buvo vadovaujamasi sveikos mitybos taisyklėmis, tai kad vaikai turėtų valgyti kuo įvairesnį maistą, turėtų valgyti duonos, kruopų, makaronų ir bulvių ir kitų angliavandenių gausių produktų kelis kartus per dieną, taip pat kuo dažniau turėtų valgyti šviežių vietinių daržovių, vaisių ir uogų, riebę mėsą ir mėsos produktus siūlyta keisti ankštinėmis daržovėmis, žuvimi, paukštiena ir liesa mėsa, rinktis produktus, kuriuose yra kuo mažiau cukraus, vartoti saikingai druską ir taip pat maitintis reguliariai. Vienu iš mano minėtų aprašo pakeitimų buvo įvesta rekomendacija, kad vaikams rekomenduojami maisto produktai, kurie yra paženklinti rakto skylutės simboliu. Be abejo, Lietuvoje dar jų turime šių produktų ne tiek ir daug, bet jų atsiranda, tai yra daugiausia yra kruopų gaminiai, įvairūs miltai, taip pat pieno produktai. Ir jie taip pat yra siūlomi tiekti vaikų mitybai. Ši ženklas rakto skylutė buvo priimtas Lietuvoje, pasirašus sutartį su Švedija, nes tai yra kaip ir švedų sukurtas ženklas. Ir šiuo ženklu gali savanoriškai gamintojai ženklinti maisto produktus, tačiau šie maisto produktai turėtų atitikti tam tikrus kriterijus. Tai visų pirma, ten yra nustatyti, koks riebalų kiekis, sočiųjų riebalų, transriebalų, kiekis gali būti, kiek cukrų, kiek druskos. Ten šituose produktuose yra draudžiami saldikliai ir taip pat reikalaujama, kad būtų didesnis skaidulinių medžiagų kiekis. Taip pat vaikams yra pavesta, kad būtų kiekvienoje ugdymo įstaigoje tiekiamas geriamasis vanduo. Jisai turėtų būti tiekiamas nemokamai, patiekiamas higieniškai. Čia jau priklauso nuo ugdymo įstaigos, kaip jinai patiekia šį vandenį. Gali būti tiekiamas ir geriamasis vanduo iš čiaupo. Paprasčiausiai jisai turėtų būti šiek tiek pastovėjęs, kad būtų tinkamos temperatūros, ne per šaltas gerti vaikams. Jeigu, aišku, jisai atitinka higienos normų reikalavimus. Taip pat yra nustatyta, kad valgiarašiai turėtų būti parengiami 15 dienų. 15 dienų yra numatyta, tai jeigu žiūrėtųsim į ugdymo įstaigą, tai yra 3 savaitės. Buvo numatytas toks reikalavimas, ryšim su to, kad kaip aš minėjau, kad maistas turėtų būti įvairus. Ką labai dažnai pastebime?
kad labai ugdymo įstaigos eina paprastesniu keliu. Ir kitas yra aprašė reikalavimas, kad patiekalas neturėtų kartotis dažniau negu vieną kartą per savaitę. Tai ir matome, kad tris kartus pasikartoja panašus labai patiekalai, iš principo tas pats. Einama lengvesniu keliu, tenka apgailestauti ir čia jau kaip ir yra atsiskleidžia tam tikros reglamentavimo ir realybės spragos, ką reikėtų koreguoti. Taip pat, kas nauja, jau po tvarkos aprašo patvirtinimo praeitų metų viduryje buvo patvirtintos naujos rekomenduojamos paros maistinių medžiagų normos tiek vaikams, tiek suaugusiems. Čia lentelėje jūs matote vaikams. Lentelę rodau iš seno teisės akto, dėl to, kad labai joje ženkliai galima parodyti, kas pasikeitė. Tai raudonu šriftu yra nurodyta energija, kuri yra patvirtinta naujai. Šitos normos įsigalios pilnai nuo kitų metų sausio pirmos dienos, tačiau jeigu yra valgiarašiai rengiami naujai šiuo metu ugdymo įstaigoms, jau pagal šitas normas valgiarašiai jau dabar turi būti rengiamas, yra numatytas toks pereinamasis laikotarpis, jeigu turime senus valgiarašius, kad turėtume laiko juos peržiūrėti, jeigu rengiame naujus, vadovaujamės jau naujomis normomis. Kaip matote, energijos buvo sumažinta vidutiniškai po 200 kalorijų. Normas nustatėme pagal šiaurės šalių ir Europos šalių naujai peržiūrėtas rekomendacijas ir be abejo, jos yra mokslininkų rekomenduojamos. Ir to energija, kaip matote, mažinama irgi ryšium su pasikeitusiu gyvenimo būdu, kad yra vaikų gyvenimas pasidarė daug sėslesnis, didėja viršsvoris ir nutukimas, taigi mažėja siūloma suvartoti energiją. Taip pat, kas buvo pakeista naujoje maistinių medžiagų ir energijos rekomendacijose, tai yra nebepateikiami konkretus skaičiai. Kas matosi šitoje lentelėje, aš neku apie baltymus, riebalus ir angliavandenius. Šiuo metu yra sureglamentuota, kad yra tam tikras intervalas, kaip pavyzdžiui, baltymų turėtų būti suvartojama nuo 10 iki 20%. Dėl to, kad kas dirba praktikoje, puikiai žino, kad kada yra rengiami valgiarašiai, atitikti konkretų skaičių yra be galo sunku, nes patiekalai labai skiriasi. Ir iš tikrųjų tai nėra pats pagrindinis turbūt tikslas, kad jau tą patys skaičiuką pasiektume, todėl kad kai nustatomos šitos normos, jos visgi dėl to irgi yra skaičiuojamas pagal amžiaus grupės ir sudaromas vidurkis. Tai nėra visai tas skaičius, kuris kiekvienam žmogui yra reikalingas, nes tai yra vidurkis paskaičiuotas pagal vidutinį svorį. Taigi mano minėti valgiarašiai, kurie yra parengiami 15 dienų, jie turėtų būti suderinami su Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba pagal šios tarnybos direktoriaus įsakymą. Dar, kaip buvo paminėta, kad yra ne viskas taip paprasta su vaikų maitinimu ir didėja vaikų sergančių ugdymo įstaigose, kurie negali vartoti paprasto maisto, kuris yra įprastai paruošiamas virtuvėje. Taigi tokiems vaikams, kurie turi tam tikrą alergiją maisto produktams, galbūt serga cukriniu diabetu ar kitais sutrikimais, jiems turi būti parengiamas pritaikytas maitinimas. Pritaikytas maitinimas neturėtų būti rengiamas, jeigu ateina tėveliai į ugdymo įstaigą ir sako, mano vaikui yra reikalingas toksai maitinimas, čia jau, sakysim, turėtų būti kažkoks tai patvirtinimas. Ir tas patvirtinimas yra gydytojo raštiškas nurodymas, konkrečiai sveikatos pažyma, kuri yra pateikiama į ugdymo įstaigą. Jeigu yra nurodyta šioje pažymoje, kad vaikas yra alergiškas, serga diabetu arba kažkokia kita turi sutrikimą, kuriam yra reikalingas pritaikytas maitinimas, ugdymo įstaiga turi užtikrinti, kad jam būtų suorganizuotas pritaikytas maitinimas. Taip pat daug diskusijų sukelia vegetariniai valgiarašiai. Gali būti vaikai maitinami vegetariškai ugdymo įstaigose ar negali. Pagal mano minėtą teisės aktais buvo įvairiai skūstas, įvairiose institucijose jis buvo nagrinėtas teisininkų ir yra pripažinta, kad šitas teisės aktas aprašas neprieštarauja vegetariniam maitinimui. Vienintelis reikalavimas yra, kad turėtų valgiaraštyje pateikiami maisto produktai atitikti rekomenduojamas maistinės medžiagas. Taigi, jeigu yra toksai poreikis, tie valgiarašiai gali būti teikiami derinti ir jeigu jie atitinka reikalavimus, pagal juos gali būti maitinami vaikai. Kad būtų paprasčiau dirbti, Sveikatos apsaugos ministerija praeitais metais buvo sudariusi darbo grupę, pirmiausia dėl pritaikyto maitinimo organizavimo. Šią darbo grupę sudarė įvairių
sričių gydytojai, profesionalai, tai ir diabetologai, alergologai, dietologai ir kiti gastroenterologai. Ir pagal pagrindiniai, dažniausiai pasitaikančius sutrikimus buvo parengtos rekomendacijos. Be abejo, nebuvo peržvelgti visi, bet tai buvo parengtos rekomendacijos diabetui, įvairių rūšių alergijoms, celiakijai, nutukimui. Ir jos yra patalpintos sveikatos apsaugos ministerijos tinklapyje. Čia yra nuoroda ir ją paspaudus yra galima rasti tas rekomendacijas ir rekomenduojame jomis vadovautis. Taip pat yra paskelbtos rekomendacijos dėl vegetarinių valgiaraščių parengimo. Ten yra jos pirmame puslapyje yra pateikiama truputėlį tvarkos, kaip turėtų ugdymo įstaigoje organizuojamas, kad turėtų būti suderinamas vegetarinis maitinimas su tėvais, kad tėvai turėtų tam sutikti. Ir taip pat pateikiamos lentelės, kaip reikėtų perskaičiuoti maisto produktus pagal baltymų kiekį. Kokia turėtų būti teikiama ugdymo įstaigose informacija ir kodėl jinai yra reikalinga? Nes labai dažnai dėl informacijos trūkumo mes kartais nesusišnekame, galvojame, kad kažkas yra neprivaloma, galbūt kažkas tai kažko nežino, taigi ta, kokia informacija turi būti skelbiama. Tai turėtų būti skelbiami savaitės einamieji valgiaraščiai, taip pat sveika mytyba skatinanti informacija, valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos numeris, jeigu yra nustatyti kažkokie tai pažeidimai arba įtarimas, kad yra kažkokie pažeidimai, tuomet galima skambinti nemokamų telefonų ir visada tarnybos specialistai atvyksta ir patikrina, ar tai yra pagrįstas skundas ar nepagrįstas. Ir taip pat ugdymo įstaigoje, jeigu jinai turi interneto svetainę, o turbūt jau šiais laikais beveik jos visos turi, o gal net ir visos turi, turėtų būti skelbiamas tvarkos aprašas, kuris reglamentuoja maitinimo organizavimą ir taip pat valgiaraščiai. Dėl to, kad tėveliams vienas iš svarbiausių klausimų, kiek teko girdėti, jeigu vaiką atveda į ugdymo įstaigą, be ugdymo yra ir maitinimas. Dabar, jeigu yra nustatomi netitikimai, tai kiekvienoje įstaigoje turi būti paskirtas atsakingas asmuo, jisai žiūri, ar yra atitikimai tvarkos aprašui ir tuomet, jeigu yra nustatomas netitikimas, informuojamas įstaigos vadovas, informuojamas maitinimo organizatorius, jeigu toksai yra įstaigoje ir taip pat pranešama teritoriniai valstybiniai maisto ir veterinarijos tarnybai, kuri be abejo atlieka patikrinimą. Na, o maitinimo organizatorius yra, turi pašalinti trūkumus nedelsiant. Taigi, kaip ir turim tam tikrų tarptautinių strateginių dokumentų, turim savo vietinį, kaip ir reglamentavimą, tačiau kada pasišnekam, tai kaip ir realybė yra tokia, kad iš tikrųjų nėra tas vaikų maitinimas, nors yra nustatyti reikalavimai jau toks, koks mes norėtume būti. Tačiau kas lemia tą maitinimą? Ar tik tai teisės aktų nuostatos lemia? O galbūt dar įtakos turi ir maitinimo organizatoriai. Konkrečiai išneku apie pačius virėjus, kurie verda ir deda cukrų arba druską arba kepa tam tikruose riebaluose, valgiaraščiai parengti. Taip pat tų pačių maisto produktų kokybė, kurie yra atvežama vaikams maitinti. O tai lemia viešieji pirkimai ir kas tose pirkimo specifikacijose yra parašyta, ką mes norim nusipirkti. Taip pat ir pačio tiekėjo sąžiningumas irgi yra tekęs susidurti su tokiais dalykais, kad yra perkamas vienas produktas, vienos kokybės, atvežama visai kita kokybė. Na ir be abejo, aktyvi mokyklos bendruomenė turėtų mokykla čia turimo omeny bendrai, kaip įstatymuose pas mus nustatyta, tiek vaikų darželiai, tiek pačios jau tikros mūsų suprantamos mokyklos, bendro ugdymo mokyklos. Visi šitie kartu dalykai, aš manau, galėtų padėti pasiekti tikrai dar geresnį rezultatą, negu mes dabar turime. Dėl to, kad vien teisės aktais ir kad ateina inspektorius vieną kartą per metus, turbūt nelabai mes galime užtikrinti jau aukščiausią vaikų maitinimo kokybę. Taigi, ką sveikatos apsaugos ministerija siūlytų, ką reikėtų padaryti? Šitie siūlymai yra išdiskutuoti ne tik tai mūsų pačioje ministerijoje, bet diskutuoti ir su kitom ministerijom ir kitom institucijom. Tai kad vienas iš trūkumų
tai kad jau čia šnekate apie bendro ugdymo mokyklas, kad yra per trumpos pertraukos. Kad net jeigu yra geras maitinimas ir geras maitinimo organizatorius, dalis vaikų nespėjo pavalgyti. Ir čia jau pačios, kiek mes jau esam irgi diskutavę mokyklos, reikalas, kad svarstyti, galbūt nustatyti vieną ilgesnę pietų pertrauką, galbūt pusę valandžio, galbūt kitas sprendimas būtų nustatyti slenkančias pietų pertraukas, kaip padaryti, kad visi vaikai galėtų neskubėdami pavalgyti šilto maisto. Taip pat, jeigu šnekant apie vyresnius vaikus, kurie jau turi ir tam tikrų žinių, jie kartai skundžiasi, kad jie nežino, ko jie turėtų reikalauti iš maitinimo organizatoriaus ir ką daryti, jeigu jie pastebi, kad kažkas jų netenkina, kur kreiptis. Taigi mes šiemet turėjom susitikimą su Lietuvos moksleivių sąjunga ir taip buvo sutarta, iš tikrųjų tai reikia tikėtis, kad taip ir bus, kad bus išplatinta trumpa informacija būtent apie reikalavimus mokiniams, vyresniems mokiniams, jų socialiniais tinklais, taip kaip jie bendrauja kiekvieną dieną ir iš tikrųjų trumpa informacija, kad jinai būtų lengvai suprantama ir tada galbūt ir patys mokiniai aktyviau pastebės, kas galbūt jų mokyklos valgykloje yra ne visai tinkama. Ar gal pasiūlys, kaip jį dar patobulinti. Taip pat dar vienas dalykas, ką aš jau minėjau, kad viešuosiuose pirkimuose, kas yra nuperkama, taip pat yra labai svarbu, nes jeigu mes konkrečiai neapsibrėžiame, kokio mes norime maitinimo ir nusiperkame tik tai bendrą paslaugą, nežinome, kas už bendrinių pavadinimų slepiasi, tada nelabai galime ir reikalauti galbūt kažko, o gal yra kitose pirkimo, kad nuperkama yra ir atiduodama maitinimo organizatoriui, nebesidomima, kasgi ten iš tikrųjų yra, ar iš tikrųjų kokybiškas tas maitinimas. Tai šiuo metu irgi po darbo grupės diskusijų valstybinė viešųjų pirkimų tarnyba yra parengusi projektą, kiek man teko girdėti Lietuvoje dabar vykdomas pilotinis tyrimas, kaip pagal rekomendacijas, kurios pateikiamos, kaipgi nusipirkti tą tikrai sveikatai palankų ir tinkamą maitinimą. Taigi projektas yra, tikimasi, kad jį po šito pilotinio tyrimo jisai galbūt bus patobulintas dar, o gal jisai jau ir dabar yra pakankamai tinkamas naudojimui, jis bus patvirtintas ir visos įstaigos galės jomis naudotis. Taip pat yra siūloma sukurti mechanizmą mokiniams ir jums tėvams, kaip įtakoti maitinimą, nes kartais ir tėveliai, ir vaikai nelabai patenkinti to maitinimu, bet kaip ir skundžiasi, kad sako, mes nieko negalime padaryti. Dar viena, ką mes matome iš mitybos pagerinimo būdų, kad reikėtų parengti privalomą virėjų mokymo tvarką. Čia, aišku, jau čia privalomas, kaip ir prievolė, bet iš tikrųjų matome tikrai poreikį, kad virėjus reikėtų pamokyti, dėl ko reikia dėti vaikams, mes sakysime, mažiau druskos ar cukraus, kodėl gaminti vienus patiekalus ar kitus, nes labai dažnai matoma, kad yra tokia nusistovėjusi tvarka ir vienos mokyklos eina kaip ir progreso keliu, o kitos taip ir kaip valgė prieš 10 metų, taip ir valgo, nes galbūt čia, aišku, trūkumai yra ir maitinimo tvarkos aprašo, mes irgi matome dar ten spragų ir ką dar galėtume patobulinti, tiesa, praeitais metais jau buvo parengtas vienas gana ambicingas pakeitimas visa bendra redakcija, bet galbūt jis buvo dar pakankamai neišdiskutuotas, nes buvo nepatvirtintas, idėjos neatsisakome, šiemet bus parengtas kitas projektas ir tikimės, kad jau jis bus patvirtintas ir gal dar ir po reglamentavimo ir be visų kitų dalykų galėsime tikrai pakelti vaikų maitinimo kokybę. Be abejo, labai svarbu šviesti tėvus, čia irgi jau buvo šiek tiek užsiminta, nes jeigu mes mokyklose vaikus maitinam ir sveikatai palankiai, nors tarp tų išmetamų produktų dažnai būna ir tos pačios daržovės mūsų siūlomos, ne tik tai kažkokie netinkamai paruošti kiti produktai, tai labai matome irgi spragą, kad ne visi tėvai iš tikrųjų ir yra susipažinę su sveikos mitybos taisyklėm ir galvojame, kad būtų daug geriau dirbti viena kryptim tiek su tėveliais, tiek su vaikais. Na ir be abejo, norint, kad maitintumėme sveikai, mes turime turėti kuo maitintis, nes labai, ką mes matome dabar rinkoje, labai saldus produktai, riebus, sūrus ir iš tikrųjų, kada vyksta diskusijos su gamintojais, jų būna argumentas, kad pirkėjas nepirks ir gaminame tą, ką perka pirkėjas, bet jeigu kai kas padiskutuoja, kad ką prisimenam, kokie produktai buvo prieš 20 metų, tai jie turbūt tikrai nebuvo nei tokie sūrus, nei saldus ir kažkaip matyt, ir pats gamintojas mus prisipratino prie tokio skonio, nes mūsų receptoriai visgi yra toksai dalykas, kuris pripranta.
prie vienokio ar kitokio skonio. Na ir paskutinė mano skaidrė, jau taupant laiką, tai šiuo metu sveikatos apsaugos ministerijoje vėl kuriama darbo grupė, kuri jau norėtų plačiau pasižiūrėti į mitybą. Aišku, pagrindinis akcentas turbūt visgi dėl to bus vaikų mitybai, bet norime žiūrėti ir plačiau į bendrą Lietuvos gyventojų mitybą, nes čia yra daug problemų ir kada žiūrim, labai yra daug koreliacijų tiek vaikų mitybos, tiek suaugusių mitybos. Taigi bus rengiami siūlymai ir reikia tikėtis, kaip ir po praeitos darbo grupės buvo padaryti sprendimai ir parengti tam tikri dokumentai, kad ir šito darbo grupė dar padarys palankesnę gyventojų mitybą. Taigi dėkoju uždėmesi ir linkiu geros konferencijos. Ačiū Jevai už pranešimą. Taip pat irgi padėkosiu už pristatytas naujoves ir tai, kokie dabartiniai teisės aktai reglamentuoja vaikų maitinimo organizavimą. Aš taip pat noriu pristatyti ir savo kolegę, kuri šiandien dalyvauja konferencijai, gerbiamą Rimantę Šalaševičiūtę, nes ji yra ir vaiko gerovės parlamentinės grupės pirmininkė. Mes kartu dirbame ir aš manau, kad ir daugelį klausimų čia iškeltų mes taip pat galėsim apsvarstyti mūsų komisijoje ir pabandyti išspręsti galbūt greičiau. Taigi šiandien mūsų konferencijos partneriai taip pat ir yra ir Lietuvos sveikatos mokslo universitetas. Ir aš labai džiaugiuosi šalia savęs matydama dvi docentės daktarės, kurios dabar ir pristatys mums savo pranešimus. Taigi norėčiau pakviesti docentę daktarę Aušrą Petrauskienę, kuri pristatys mums pranešimą Lietuvos vaikų augimo raida, mitybos įtaka, tyrimo analizė, kokios yra problemos ir tikriausiai taip pat pateiks šių problemų sprendimo būdus. Taigi prašom, gerbiama Aušra. Labą dieną, gerbiamai auditorijai. Labai smagu, kad jūsų šitie gausiai renkasi ir tikrai, kad toks aktyvus kolektyvas. Ir tiesiog norisi jums padėkoti, kad yra tiek nebejingų žmonių vaikui, jo augimui, jo vystimuisi ir kad visų bendrom pastangom mes galim kažką keisti į gerąją pusę, galim tikėtis pokyčių, kurie tikrai vyksta, matome, keičiasi ir nauji statymai priimami ir reglamentai tobulinami ir mes patys įgauname daugiau žinių. Ir noriu pasidalinti irgi savo patirtimi, tuo darbu, kurį aš dirbu, kuriam vadovauju, o esu Lietuvos vaikų augimo stebėsenos koordinatorė Lietuvoje ir tame projekte mes dalyvaujame draugę su Pasaulio sveikatos organizacija, ji koordinuoja tyrimą ir tiesiog norėsiu pasidalinti šios paskaitos metu rezultatais, kokius mes turime Lietuvoje, kaip auga mūsų pradinio mokyklinio amžiaus vaikai ir kaip tik jie atėjo tiesiai, tyriame pirmokus, jie kaip tik atėjo tiesiai iš darželio ir kaip jie užaugo, nesikeičia tas augimas greitai, staiga ir kas turi įtakos, žinoma, mityba, fizinis aktyvumas patys svarbiausi veiksniai, tačiau vat, vaikų antsvorio nutukimui turi įtakos ir genetiniai veiksniai be abejo. Ir ta visa mūsų vadinama, o net nutukimą sukelianti obisogeninė aplinka, kaip mes matėme, kad mūsų vat, maistas, kurio maitinamės, produktai pridėta įvairių, sakykime, ir priedų, kurių mes namuose gamindami nededame, nenaudojame. Ir norėčiau tiesiog pristatyti, kodėl mes kalbame apie per didelę svorio problemą. Kad tai yra problema ir besivystančiose, ir jau išsivysčiusiose šalyse. Ir kad ta problema išryškėjo, nes turi didelį poveikį sveikatai. Ir Pasaulio sveikatos organizacija labai sunerimo todėl, kad paskaičiavo, jog visą laiką didėjant gyventojų trukmei, gyvenimo trukmei, tie vaikai, kurie turi per didelį kūno svorį, ypač jeigu jie yra nutukę paauglystėje, dėl gretutinių lygų, dėl to, kad jie suserga anksčiau suaugusiųjų lygomis, jų gyvenimo trukmė bus trumpesnė negu jų tėvų. Ir tai sukėlė didelį susirūpinimą ir buvo inicijuotas tyrimas išsiaiškinti, kokia yra situacija Europos šalyse, kiek
yra vaikų turinčių antsvorį, turinčių nutukimą ir pasirodė 2007 metais, kada buvo klausiamos šalis siuntinėjama informacija į Pasaulio sveikatos organizaciją, kad tik 13 Europos šalių turėjo šalį reprezentuojančius duomenis apie situaciją, kaip auga vaikai jų šalyse. Lietuva taip pat negalėjo pateikti reprezentuojančių duomenų, nes iki tol mes buvome vykdomi, tirdavom tik tai Vilniaus arba didžiųjų miestų vaikus. Ir kitas svarbus dalykas, kad žurnale Lancet ir 2014 ir 2015 metais skamba viena frazė, kad nei viena šalis negali pasigirti sėkmingą kovos su nutukimu strategiją per paskutiniuosius 33 metus. Tos šalis, kuriuose vaikų antsvorius nutukimas ar šiaip gyventojų antsvorius nutukimas pasiekė didelius skaičius, jų galbūt ne taip intensyviai didėja arba pasiekė tą plato fazę, kada kreivė yra plokščia, ji nebekyla. Tačiau šalis, kuriuose antsvorius nutukimas nebuvo toks didelis, kaip sakysime, mūsų Lietuvos vaikus tyrinėjant, mes matome, kad antsvorius nutukimas palaipsniui, nežiūrint, kad vaikų skaičius mažėja, palaipsniui tie skaičiai antsvorio nutukimo paplitimas kyla. Ir koks tas paplitimas yra iš tiesų, kad daugumoje išsivysčiusių šalių daugiau nei 50% suaugusių ir 20% vaikų bei paauglių turi antsvorio, o trečdalis iš jų yra nutukę. Kai kurios šalis pasižymi ypatingai dideliu antsvorio ir nutukimo vaikų paplitimu ir kaip pietų Europoje, sakykime, Graikijoje, Ispanijoje, tas skaičius yra labai didelis ir per paskutinius metus, per paskutinius dešimtmečius jis labai auga. Nutukę vaikai dažnai tokiais liks ir suaugusiame amžiuje. Mokslininkai paskaičiavę, kad apie 60% nutukusių vaikų buvo su paauglystėje nutukusiais, bus tokiais ir suaugusiais. Reiškia, jie turės tas ankstyvas sveikatos problemas susijusias su per dideliu kūno svoriu. 13 metais buvo nustatyta, kad yra 42 milijonai vaikų iki 5 metų, kurie turi antsvorį arba nutukę. Skaičiai tarp suaugusiųjų, žinoma, yra dar didesni. 1,9 milijardo suaugusių turi antsvorio, iš jų 900 milijonų nutukę. 15 metų PSO apibendrinti rezultatai skelbia, kad tarp suaugusiųjų vyrų 21% iš jų buvo nutukę, o tarp moterų 24%. Tarp vaikų iki 5 metų amžiaus tokių vaikų buvo iki 12%. Tyrimai pradėti apie nutukimą tarp vaikų stebėti maždaug nuo 60 metų tyrimai buvo pradėti atlikti. Ir čia tiesiog istorinė skaidrė, kaip at nuo 60 metų, kokios šalis jau kaupė informaciją, kas galėjo pateikti. Tai vat matom Prancūziją vieną iš pirmųjų ir matome raudoną liniją, Jungtinės Amerikos valstijos didžiausias antsvorio nutukimo paplitimas. Matome Jungtinę karalystę kreivė kylantį aukštyn. Ir va, tos šalis pačios pirmosios pradėjo įžvelgti problemą ir pradėjo rūpintis savo vaikų sveikata. Čia yra apibendrinta skaidrė, kur pateikiama, kokiose šalyse tarp berniukų ir mergaičių didžiausias antsvorio nutukimo paplitimas tos plačiosios juostos viršuje. Tai Graikija, Jungtinės Amerikos valstijos, Italija, Meksika, Naujoji Zelandija, Čilė, Jungtinė karalystė, Kanada. O kur mažiausia? Kinija, Korėja, Turkija, kai kurios šiaurės šalys. Ir apibendrinant visus tyrimo duomenis, galima pasakyti, kad visose šalyse maždaug vienas iš 5 vaikų turi per didelį svorį, o Graikijoje, JAF, Italijoje maždaug trečdalis. Tačiau yra šalių, tokios kaip ką tik paminėtos, Kinija, Korėja, Turkija, kur apie 10% arba mažiau vaikų turi antsvorio. O daugumoje šalių antsvoris ir nutukimas labiau paplitęs tarp berniukų negu tarp mergaičių, tačiau šiaurės šalyse, Švedijoje, Norvegijoje, Danijoje, Niderlanduose, Jungtinėje karalystėje, Australijoje antsvoris ir nutukimas labiau paplitęs tarp mergaičių negu tarp berniukų. Dabar ką mes turime, kokius duomenys Lietuvoje? Patys pirmieji duomenys buvo paskelbti profesionaliai
profesorės Janinos Tutkuvienės pirmoje publikacijoje, kurioje buvo vertinamas nutukimo ir antsvorio paplitimas ir buvo apibendrinti 85-2002 metų duomenis. Ir pagal autorės labai tiesiog originalų tokį, noriu parodyti, dokumentą, kur buvo labai nedidelis paplitimas praktiškai tarp vyresnių vaikų, mergaičių ir berniukų praktiškai buvo nuliai, nebuvo antsvorio nutukimo tuo laiku. Publikacijoje buvo apibendrinti 2007 metais tie visi ankstesnių metų tyrimų duomenys. Reiškia, mūsų Lietuvoje nedaug buvo stebima vaikų, kurie turėjo per didelio svorio problemą. Ir tyrimai buvo atliekami, kaip minėjau, daugiau sostinėje, Vilniuje, 2002 metais didžiosiuose Lietuvos miestuose. Tačiau imtis nebuvo to lygios amžiaus grupės. Jeigu mes pasižiūrėtumėm, kaip vaikai, kiek vaikų buvo tirta, matom, kad nesiekė 100 praktiškai 4 klasės, 4-5 klasės. Ir mes kaip ir neturėjome šalį reprezentuojančių duomenų. Toliau buvo išleista vaikų augimo ir brendimo vertinimas knyga, kurią mes naudojomės ir dabar. Knyga išleista 95 metais, tačiau jį remiasi kaip tik tais anksčiau minėtais 85 metų duomenimis ir buvo išbraižytos kreivės, vaikų augimo procentilinės kreivės, kurias šeimos gydytojai naudoja ir dabar. Tiesiog augant kiekvienam vaikui, žymima taškais, sujungiami taškai, matoma vaikų augimo kreivė, ūgio svorio didėjimas pagal amžių. Ir mes turime tokius tik tai duomenis, ką profesorė Tutkuvienė yra atlikusi. Toliau moksleivių gyvensenos tyrimas. Jisai, kaip žinome, atliekamas Lietuvoje nuo 94 metų ir vykdomas kas 4 metus. 11, 13 ir 15 metų mokiniai užpildo anketas ir čia jie pateikia subjektyvius duomenis, koks yra jų ūgis ir svoris ir apskaičiuojamas mokinių kūno masės indeksas. Pastebėta, ir tai ne tik Lietuvoje, bet ir visose šalyse, kad maždaug 10% mergaičių nurodo per mažą svorį, o 10% berniukų šiek tiek didesnį ūgį. Ir tas vat, subjektyvus toks vertimas, tačiau mes žinome, kad tai yra tik 10% ir yra tarptautiniai palyginimai atliekami, duomenys vis yra siunčiami į Norvegiją ir Bergenę yra analizuojami. Norėjau parodyti, kad ir 2002 metų duomenys, kaip ir šitį 2006 metų duomenys, Lietuva vertinant pagal vaikų antsvorio nutukimo paplitimą buvo šalis, kur buvo pats mažiausias antsvorio ir nutukimo paplitimas. Lietuva tarp 13-mečių, 14-mečių matome pati paskutinė vat, šalis, kur mažiausi skaičiai. O to tarpu Malta, Jungtinės Amerikos valstijos, Grenlandija, Velsas, Kanada, Graikija, Italija, jų vat, skaičiai buvo patys didžiausi. Dabar kas 4 metus vykdant tą tyrimą mes matome, kaip keičiasi situacija. Išleidžiamos knygos, kas 4 metai yra tų apibendrintų duomenų ir sekantį tyrimą. Apibendrinant 10 metų tyrimo duomenis, matome Lietuvos rodikliai šiek tiek jau yra prastėjantis. Lietuva užleidžia pozicijas kitoms šalims, tarp 15-mečių yra trečioje vietoje, tarp 13-mečių penktoje vietoje, o sekantis paskutiniais metais atliktas tyrimas rodo, kad mūsų Lietuvos paauglių rodikliai dar truputėlį užleidžia dar daugiau šalių, lenkia Lietuvą. Ir tai yra vat, toks vienas iš tokių stebėsenos tyrimų, kur subjektyvus duomenys yra analizuojami. O kokia įtaka vaikų ir paauglių sveikatai daro nutukimas? Hipertenzija tai vienas iš dažniausių sutrikimų, kuris siejasi su vaikų nutukimu ir ji yra stebima 3 kartus dažniau nei normalaus svorio vaikams ir nustatoma maždaug pusėje nutukusių tyriamųjų. Toliau stebimi lipidų sutrikimai ir juos turi maždaug 50% nutukusių vaikų. Tai jiems padidėja mažo tankio lipoproteinų cholesterolio, padidėja trigliceridų, sumažėja aukšto tankio lipoproteinų cholesterolio koncentracija kraujyje. Jiems vystosi aterosklerozės rizika ir anksčiau vystosi endotelio disfunkcija.
kai sustorėja miego arterijos intima, ankstyvas aterosklerozinių plokštelių susiformavimas aortoje vainikinėse širdies kraujagyslėse, mažėja arterijų elastingumas. Ir žinoma, tai siejasi su ankstyva daugelio širdies lygų kraujagyslių patologijos vystimusi. Daugiau nei 40% nutukusių vaikų stebimas kepenų suriebėjimas, stebimos ir ortopedinės problemos, nes nešioja didelį kūno svorį, kenčia pėdos kliautas, vystos išleiva pėdystė, šlaunikaulio galvutės panėrimas, nugaros kelių, pėdų skausmai. Maždaug 10% pasitaiko miego apnėja. Na ir žinoma, antsvoris nutukimas siejasi su daugeliu lėtinių infekcinių lygų, kurias mes stebime suaugusioje amžiuje ir tuo pačiu sergant blogėja vaikų gyvenimo kokybė. Ir Pasaulio sveikatos organizacija ėmėsi iniciatyvos, kadangi HBSC tyrimas buvo subjektyvus ir lietė vyresnio amžiaus vaikus, paauglius, o kokia situacija yra tarp iki mokyklinio ir pradinio mokyklinio amžiaus vaikų, pasirodė, kad šalis nelabai ką gali pasakyti apie jaunesnio amžiaus vaikus negu 11 metų. Tai ir Pasaulio sveikatos organizacija ėmėsi iniciatyvos, ir stengiasi suorganizuoti naują tyrimą, kad vadovaujantis standartizuota vaikų nutukimo stebėsenos sistema būtų renkama informacija apie tai, kaip auga vaikai, koks yra antsvorio nutukimo paplitimas tarp vaikų. Tai buvo privalomi tyrimai, antropometriniai matavimai ir norinčios šalis galėjo dalyvauti dar ir papildomame tėvų apklausos tyrime, kai buvo rengiama kaupiama informacija apie vaiko vystimąsi nuo pat gimimo. Nuo to, ar jis gimė laiku, ar buvo žindytas, kiek laiko buvo maitintas motinos pienu išimtinai, kokia mityba vaiko, koks fizinis aktyvumas, kokia socialinė ekonominė šeimos padėtis ir kiti klausimai, šeimos narių sveikatos sutrikimai, arterinės hipertenzijos, cukrinio diabeto, dislipidemijos atvejai, tėvų senelių tarpe. Ir buvo sukurta standartizuota Europos mastu suderinta stebėseno sistema. Šiuo metu dalyvauja 25 šalys ir tyrimas labai plinta, populiarėja, kadangi renkama objektyviai matuojant vaikus informaciją apie šalis. Rutiniškai tai reiškia, kas keli metai, pradžioje kas 2 metus, dabar kas 3 metus matuojami pradinio mokyklinio amžiaus vaikai, 6-9 metų šalis laisvai gali pasirinkti. Ir stebima antsvorio nutukimo paplitimo tendencijos ir gaunami palyginami duomenys, nes tyrimai atliekami naudojant tą patį protokolą, netgi tie patys matuokliai, svarstyklės, ūgio matuokliai yra naudojami, kuriuos rekomendavo Pasaulio sveikatos organizacija. Ir kadangi atliekama pagal vieningą protokolą, net naudojant tuos pačius instrumentus visoje šalyje ar net ir daugumoje šalių, yra reikalavimas, kad jeigu šalis naudoja kokią tai kitą antropometrinę įrangą, kad visoje šalyje būtų naudojami tos firmos matuokliai. Nes yra mano pačios pastebėjimai, kad net matuojant vaikus, mokykloje stovi ūgio matuokliai ir skirtumas 2 cm parodymų mūsų atsivežtomis ir mokyklos turinčiomis matuoklėmis reiškia, mes norėdami skaupti šalį reprezentuojančius tyrimus, turim naudoti tuos pačius standartizuotus instrumentus. O kokias dabar tų vaikų ir paauglių nutukimo priežastis, pasirodo daug veiksnių, tai yra daugiaveiksnis fenomenas. Vien tik genetiniais veiksniais mes irgi negalim paaiškinti, nors chirurgai, kurie operuoja nutukusius asmenis, sako, kad maždaug 80% nutukimo lemia genetika. Tačiau yra ir ta aplinka, kuri sukelia nutukimą ir socialiniai, ir ekonominiai, ir kultūriniai, ir fiziniai veiksniai. Ir žinoma, mūsų fizinio aktyvumo mažėjimas, maitinimos įpročių pokyčiai, kai vartojam per daug energetinės vertės, mažos maistinės vertės produktų gėrimų. Na, apie tai tiesiog nesinori kartotis, noriu pristatyti daugiau tyrimą.
Tai kiekviena šalis, kuri dalyvavo PSO Europos vaikų augimo nutukimo stebėsenos iniciatyvoje, turėjo ištirti nacionalinę reprezentuojančią šalį pradinių klasių mokinių imti. Buvo nurodytas konkretus skaičius 2800 vaikų vienos amžiaus grupės. Mes pasirinkome matuoti pirmokus, o kadangi pirmokai yra ir 7-mečiai, ir 8-mečiai vaikai, patirties neturime, rinkomės, kad imti dvigubiną. Na ir praktiškai 5800 Lietuvos vaikų nutarėme, kad mes matuosime. Ir įsigiję tą įrangą 2008 metais mes vykdėme pirmąjį tyrimą. Tyrimas vyko visose apskrityse, ne tik didžiosiose miestuose, bet ir miesteliuose. Važiavome ir į kaimo mokyklėlės, kartais pasirenki mokyklą, atvyksti kelios klasės vienur, kelios klasės kitur. Buvo matuojami pirmą klasį, mes apklausėme pirmokų tėvus. Antras tyrimo etapas buvo 10 metais, mes ne tik pirmaklasius matavome ir trečios klasės mokinius, jau turėdami sukaupę informaciją apie tų vaikų, apie tų vaikų rodiklius ir informaciją, kaip tie vaikai augo, kaip jie nuo gimimo augo. Trečiajame tyrimo etape buvo matuojami jau ir šeštokai, ne tik pirmokai, o ketvirtasis etapas buvo vykdytas 16 metais. Stengiamės pasiekti ir devintokus, tačiau reikia pripažinti, kad buvo per daug sudėtinga ir atliekant tyrimus, tiesiog pasikeitė visa situacija. Dabar vykdant tyrimus, mes turime gauti leidimą, raštišką sutikimą abiejų tėvų, to anksčiau nebuvo. Didėja tėvų, kurie nesutinka, jog būtų pamatuotas vaiko ūgis, svoris. Vaikai patys turi irgi sutikti, kad jie būtų pamatuoti. Yra labai dideli sugriežtinti bioetikos reikalavimai. Tarp šalių, kurios dalyvauja šiame tyrime, vienintelė Lietuva, tarp tų 25 šalių, mes vieninteliai turime tokius reikalavimus griežtus. Labai norėtųsi, kad šalį reprezentuojantys tyrimai, kur mes turėtumėm duomenį, sakykim, paskelbti, kaip auga vaikai, galbūt jie galėtų būti kažkokie truputėlį paprastesni. Ne visos mokyklos sutiko dalyvauti tyrime, kadangi esam visi persisotinę tyrimais. Pavyzdžiui, Šiaulių mieste nei viena mokykla neįsileido su šituo tyrimu mūsų. Tai irgi savotiškas ir kadangi Šiaulių apskrities, kad mes tada kitose miestuose Kelmėje ir kitur tyrėme daugiau vaikų ir susidurėm su tokiais tiesiog iššūkiais vykdant tyrimus. Atliekant tyrimus buvo apgintos kelios disertacijos ir viena mano doktorantės disertacija kaip tik labiau analizavo antropometrinius mokinių rodiklius ir šiek tiek buvo ieškoma sąsajų su mityba. Ir norėčiau trumpai pristatyti keletą skaidrių iš mūsų 7-mečių vaikų ir 9-mečių vaikų rodiklių. Tai matome, kad didžioji dalis mokinių turi normalų kūno svorį, maždaug 73%. Normalų svorį reikšmingai daugiau turi berniukų lyginant su mergaitėmis. Antsvoris nutukimas maždaug 16-17% tarp 7-mečių vaikų. Maždaug 6% iš tų vaikų yra nutukę, jokių skirtumų tarp berniukų ir mergaičių mes nestebime, tačiau tarp liesų vaikų, kas 10 vaikas iš jų iš tirtų vaikų buvo liesas, tarp mergaičių daugiau liesų negu tarp berniukų stebima. Tarp 9-mečių vaikų kokia situacija. Irgi matome, kad apie 71-2% yra normalaus svorio vaikų, šiek tiek mažiau nei iš 7-mečių. Matome antsvorio nutukimo panašus, šiek tiek didelesnis galbūt procentas, tačiau nutukusių vaikų skaičius jis nėra reikšmingas tarp 7-mečių, bet šiek tiek mažėlesnis. Tačiau didesnis liesų vaikų skaičius yra, liesų vaikų šiek tiek didesnis procentas ir vėlgi tarp mergaičių lyginant su berniukais. Kaip keičiasi vaikų svoris vaikams augant, kadangi mes tyrėme tą pačią vaikų grupę pirmoje ir trečioje klasėje, mes matėme, kad dauguma vaikų išlieka toje pačioje grupėje, ar tai normalaus svorio, ar tai antsvorio. Ir sakykime, jeigu mes žiūrėtumėm į antsvorio grupę, tai 64% ir išliko antsvorio grupėje, 24% perėjo į normalaus svorio grupę, o 11% perėjo į nutukusių vaikų grupę. Dabar lygiai tą patį mes galime pasakyti
ir su vaikais trečioje klasėje. Dabar kas toliau, vaikus analizuojant pagal gimimo laiką, ar jie gimė laiku, ar išnešioti, ar neišnešioti. Matome, jeigu vaikai gimė per anksti iki 37 neštumo savaitės, tarp jų liesų vaikų buvo reikšmingai daugiau, lyginant su tais vaikais, kurie gimė laiku. Reiškia, vaikai nuo gimimo iki pirmosios klasės, bet jie ne visada pasiekia tą laiku gimusio vaiko svorį ir yra skirtumai. Analizuojant pagal vaikų gimimo svorį, jeigu vaikai gimė mažo gimimo svorio, jų buvo didesnis, statistiškai reikšmingai didesnis procentas liesų vaikų grupėje. O jeigu vaikai gimė per didelio kūno svorio, daugiau 4 kg, statistiškai reikšmingai daugiau tų vaikų buvo, net 23% nutukusių vaikų grupėje. Reiškia, mes matome va tokias sąsajas jau su vaikų gimimo svoriu, reiškia, net su prenataliniu vaiko vystimusi, vaiko augimas siejasi. Pirmo kūno svorio, įskaitant nutukimą, paplitimo sąsajo su sėdimąja veikla prieš ekraną. Buvo analizuojama, Lietuvos vaikai perkankamai daug laiko praleidžia žiūrėdami televizorių, žaisdami kompiuterių ir jeigu jie praleidžia 2 valandas ir ilgiau, tarp jų statistiškai reikšmingai daugiau vaikų turinčių antsvorio ir nutukimo. Antsvorio paplitimas tarp pirmokų atsižvelgiant į pusryčiavimo dažnį. Pasirodo, kad jeigu vaikai pusryčiauja retai, antsvorio nutikimas tarp jų, paplitimas tarp jų yra didesnis, reikšmingai didesnis, negu tarp tų, kurie pusryčiauja kasdien, tiek berniukai, tiek mergaitės. Jeigu analizuojame, kokia situacija yra tarp tėvų kūno masės indekso ir vaiko rodiklio, matome, jeigu abu tėvai turi antsvorio, statistiškai reikšmingai dažniau ir vaikas turi antsvorio tiek berniukų, tiek mergaičių grupėje. Aukštieji tie stulpeliai berniukų ir mergaičių abiejų tėvų antsvorį ir vaikų antsvorį. Ir ką mes galime pasakyti apibendrinant, kad dauguma Lietuvos jaunesnio mokyklinio amžiaus vaikų yra normalaus kūno svorio. 10 metais kas 10 buvo liesas, kas 6 turėjo antsvorį skaitant nutukimą, o 16 metų rezultatai rodo, kad kas 5 jau yra vaikas per didelio kūno svorio. Reiškia, per 6 metus nuo kas 6 pasidarėme kas 5. Reiškia, mūsų vaikų situacija pamažu yra blogėjanti jaunesnio mokyklinio amžiaus vaikų grupėje. Dauguma pirmokų išliko toje pačioje mitybos grupėje ir po 2 metų. Tėvų kūno masės indekso grupės siejosi su vaiko mitybos būkle. Per didelio svorio vaikų buvo 3 kartus daugiau, jei abu tėvai turėjo antsvorį, įskaitant nutukimą, lyginant su normalaus svorio tėvais. Ir daugiau nei 2 valandas ir ilgiau per dieną prie ekrano praleidžiantis pirmokai dažniau turėjo per didelį kūno svorį. Toliau, kokios sąsajos analizuojant vaikų mitybos įpročius ir tėvų išsimokslinimą, tėvų pajamų lygį. Buvo analizuojama informacija, kai vaikai baigia vidurinį kolegiją ar turi universitetinį išsilavinimą. Matome, šviežių daržovių vartojimo dažnis yra aukštesnis tarp tėvų su universitetiniu išsilavinimu. Čia yra analizė pristatoma daugiau nei 8000 tėvų atsakymai, kelių tyrimų rezultatų duomenys. Toliau šviežių vaisių vartojimo dažnis. Matome, tos žalios juostos dar platesnės yra. Tėvų su universitetiniu išsilavinimu vaikai šviežių vaisių vartoja daugiau lyginant su žemesnio išsilavinimo tėvais. Toliau pieno produktų vartojimo sąsajos kokios yra. Matome, kad tiek kolegijų, tiek universitetinio pieno produktų vartoja vaikai šiek tiek daugiau negu vidurinį išsilavinimą turinčių vaikų tėvai. Matyt, va, tą įvairovę stengiasi vaikam kažkaip tai diegti. O analizuojant šeimos pajamų lygį ir kai kuriuos mitybos ypatumus, matome, jog aukšto pajamų lygio šeimose, tiek vidutinio, tiek vat aukšto pajamų lygio, vaisių daržovių yra vartojama daugiau negu žemo pajamų lygio šeimose. Kaip pajamos siejasi su natūralaus pieno ir pieno produktų vartojimo sąsajomis? Matome, kad žemo
žemų pajamų lygio grupėje pieno natūralaus vartojimas šiek tiek didesnis yra negu tarp aukštesnės pajamas turinčių žmonių, o pieno produktų vis tik tai tarp vidutinės ir aukštas pajamas gaunančių šeimų vartojimas yra didesnis. Na, įvairūs pieno produktai, kurių vartoja kasdieną, matome, kad na, rekomenduojami produktai ir nerekomenduojami rausvai pažymėti. Matom, kad mūsų Lietuvos vaikai vis tik tai na, neipatingai dažnai valgo, sakykime, sveikatai nepalankius produktus. Dešros, dešrelės, rūkyti gaminiai vartojami dažniau, tikrai nedažnai vartoja ir picų ir bulvių traškučių, gėrimų, sakykime, su cukrumi ten fantos, kolos ir visokie dalykai, jie nėra ypatingai labai paplitę, taip kaip lyginant su kitom Europos šalimis. Ir ką mes galime pasakyti apibendrinant, kad daugumos pirmokų mitybos įpročiai ne visada atitinka sveikos mitybos rekomendacijas, per retai vartojama šviežių daržovių ir vaisių, tie skaičiai praktiškai nesikeičia metai iš metų. Grūdų ir pieno produktų žuvies per mažai vartoja saldumynų, socialiniai ir ekonominiai skirtumai tarp šeimų susiję su vaikų mitybos įpročiais, aukštesnė socialinė ekonominė padėtis siejasi su sveikesniais vaikų mitybos įpročiais. Ką mes galime pasakyti apie mūsų vaikų fizinį vystimąsi? Kaip mes turime surinkę duomenis ir praktiškai nuo 25 metų mes galime palyginti, kaip auga mūsų vaikai. Tai čia parodyti vaikų ūgio vidurkį, berniukų ir mergaičių. Niekada vaikai neaugo taip greitai, taip intensyviai ir nebuvo tokie aukšti kaip dabar, kad tai yra vaikų vystimasis iki mokykliniam amžiai ir pradiniam mokykliniam amžiai yra intensyvus, vaikai auga greitai, jie yra ir aukšti ir jeigu žiūrėsime į svorių vidurkius, matome irgi kreivės kylančios aukštyn, nepasiekia plato, praktiškai tai yra svorio vidurkiai, kad vaikai niekada nebuvo tokie ir aukšti ir tokio didelio svorio palyginus vaikai auga labai intensyviai. Sekantis apibendrinantis darbas buvo apie vaikų fizinį aktyvumą. Pasirodė, kad mūsų pirmokai yra pakankamai fiziškai aktyvus, praktiškai 98% pirmokų yra tikrai aktyviai gyvenantys vaikai, didesnė dalis nei pusė vaikų lanko įvairius būrelius ir juos lanko keletą kartų per savaitę ir žaidžia pakankamai ilgai kieme vaikai. Ir analizuojant duomenis, lyginant juos Europos mastu, čia tiesiog viena publikacija ir iš tos publikacijos tiesiog, vat, kaip mes atrodome Europos mastu tarp šalių, kurios dalyvauja. Yra pačio pirmojo tyrimo duomenis, kurie apibendrinti. Yra tarp šalių, kurios dalyvavo, matome Lietuvos rezultatai, labai panašus žalia juostelė, labai panašus mūsų kaimynų Latvių, estai nedalyvavo tame tyrime. Ir yra palyginus vieni iš geresnių, tokius vat antsvorio ir nutukimo paplitimus, mes matome irgi dar tarp Belgijos vaikų. Tačiau kur yra didžiausi, matome Graikiją raudonai pažymėta, Ispanija, tų šalių vaikų antsvorio nutukimo paplitimus. Yra pakankamai didelis. Toliau išskirtas buvo ir šiaurės, ir pietų gradientas. Pietų šalis – Graikija, Italija, Portugalija, Ispanija – matome taškai aukščiausiai didžiausias antsvorio nutukimo paplitimas. O mes, Latvija, Lietuva, priskiriami prie šiaurės šalių ir šiaurės gradiento, kur antsvorius nutukimas yra šiek tiek mažesnis, tačiau, at, kaip stebėjau, sakiau, situacija yra pamažu blogėjanti, kad pas mus ant svorio nutukimo tarp vaikų paplitimas didėja. Ir dar noriu pasakyti, vat irgi tyrimai apie ūgį vaikų. Praktiškai mūsų Lietuvos vaikai yra aukšta ūgį, tarp 7-mečių vieni iš aukščiausių, o tarp 9-mečių, kur šalis tyrė, tai mes esame patys aukščiausi Lietuvos vaikai. Tai tokie na, įdomus pastebėjimai, įdomus rodikliai, ką mes apie savo šalį galime pateikti ir žinoti. Toliau buvo analizuojama antsvorio nutukimo sąsajos su miego trukme ir sėdimąja veikla prieš ekraną. Kaip sakiau, ne visos šalis pildė anketas apie šeimos gyvenseną ir apie įvairius kitus klausimus ir pateikta
Yra tik kelių šalių, penkių šalių, kurios pateikė rezultatus Pasaulio sveikatos organizacijai. Ką mes galime pasakyti apie Lietuvą? Kad Lietuvos vaikai, jų miego trukmė yra kaip ir mažiausia iš visų tų penkių šalių. Laikas praleidžiamas iš prie ekrano, prie televizoriaus, prie kompiuterio yra vienas iš didžiausių. Panašiai tiek praleidžia Bulgarijos vaikai. Tačiau mūsų vaikai dar pakankamai ilgai žaidžia lauke. Ir tas laikas yra irgi vienas tarp didžiausių, vėlgi esam panašus su Bulgarija. Ir šiuo klausimu. Ir ką galim pasakyti, kad ilgesnis laiko prieš ekraną praleidimą sąlygoja dažnesnį riebių, saldžių, sūrių produktų vartojimą. Ilgesnė miego trukmė siejosi su didesniu vaisių ir daržovių suvartojimu. Tas laikas praleidžiamas prie ekrano, miego trukmė, mes juos galime keisti, tai yra modifikuojami veiksniai. Ir kaip tik šie veiksniai turėtų sulaukti didesnio intervencinio dėmesio. Ir pastebėta, matyti tėvai, kurie vis tik tai kreipia dėmesį daugiau į tai, ką valgo vaikai, kuo jie užkandžiauja, jie taip pat kreipia dėmesį tai, kiek vaikas praleidžia prie kompiuterio, prie televizoriaus ekrano. Ir jų vaikų situacija yra geresnė šio pobūdžio. Ir pati paskutinė skaidrė, kad apibendrinant, ką mes galime pasakyti, kad tik komandoje dirbdami mes galime kažką pasiekti ir už tai labai malonu, kad susirinko daug įvairių specialistų. Ne tik dietistės, ne tik iki mokyklinių įstaigų atstovai, bet ir medikai, ir vyriausybės atstovai, ir Seimo nariai. Ir kad mes visi tik kartu dirbdami galime pasiekti, kad keistųsi situacija, kad gautumėm teigiamą rezultatą. Ačiū už dėmesį. Labai nuoširdus ačiū, pasitaisysiu profesoriai Aušrai Petrauskienei. Visiškai nesvarbu. Tikrai, mes matom, kad nutukimo priežastis glūdi ir socialiniuose, ekonominiuose, kultūriniuose veiksniuose. Tikrai ačiū labai už įdomų pranešimą. Ir sekančiam pranešimui kviečiu docentę daktarę Jūratę Staikūnienę, Lietuvos alergologų ir klinikinių imunologų draugijos prezidentę, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto daktarę. Mes šiandien tikrai girdime tokį labai dažną posakį, kad alergija yra vadinama šio amžiaus rykštė. Ir ši liga, na, iš tiesų labai plinta. Ir sergančių skaičius didėja. O daktarė Jūratė Staikūnienė mums pristatys maisto alergenus. Kaipgi juos atpažinti? Prašom. Ačiū. Labą dieną, mėly konferencijos dalyviai. Na, iš tiesų turbūt apie maisto alergiją turime kalbėti, nes tai yra dažna problema ir dažnėjanti problema. Ir šitam paveiksliuke parodyti žodžiai, tai yra būsenos, kurios sulaukia daugiausia mokslininkų dėmesio atliekant klinikinius ir epidemiologinius tyrimus. Ir mes matome, kad čia, aišku, astma yra lyderis šitų žodžių, tačiau tiek maisto alergija, tiek vaikai sulaukia irgi labai didelio dėmesio. Ir tai yra dėl to, kad šiandien Europoje 8 vaikai iš 100 yra alergiški. Na ir suaugusių irgi matome, vidutiniškai 5 iš 100 turi alergiją maistui. Jeigu mes galvojame, kad galbūt Amerikoje yra žymiai daugiau alergiškų maistui, tai dėja taip nėra ir europiečiai tikrai per pastaruosius dešimtmečius pasivijo šitą šalį ir matome Amerikos duomenimis skaičiai yra tie patys, apie 4 iš 100 vaikų yra alergiški. Ir kas turbūt reikėtų, mus turbūt liūdina, kad matome, kad dėja net ir paauglystėje ta alergija maistui išlieka. Nors turbūt dauguma galvojame, kad vaikas išauks ir nebus alergiškas maistui. Taigi, jeigu dažnai labai vis dėlto tėvai galvoja, kad jų vaikai yra alergiški. Ir net 17% tėvų nurodo, kad kažkurį gyvenimo etapą jų vaikas patyrė alerginę reakciją maistui. Ir jeigu pasižiūrėsime į lentelės kitą dalį, matome, kad tikrai gydytojai žymiai rečiau patvirtina tą alergiją maistui ir paneigia tas
mąstymus apie vaikų alergiją. Šiandien aš tikrai negalėsiu jums išdėstyti, kodėl atsirado ta alergija maistui ir kodėl jinai yra dažnėja. Nes šiandieną mokslininkai mes irgi turime dėja tik hipotezės. Ir viena iš hipotezių, matome, yra higienos hipotezė, kad galbūt mes per švariai gyvendami, neturėdami to būrio bakterijų, vartodami galbūt ir bereikalo antibiotikus, turim daugiau virusinių infekcijų, turim pakitusią mūsų žarnyno mikroflorą, kuri sąlygoja alerginį atsaką į maistą. Kita hipotezė, kuri yra labai nauja, tai yra labai svarbu, kaip maisto alergenas patenka. Jeigu jis patenka per pažeistą odą, išbertą odą, tai tikrai labai didelė tikimybė, kad tam kūdikiui prasidės alergija maistui. Jeigu tas kūdikis anksti pradeda valgyti maisto produktus, tuos, kuriuos mes anksčiau neleisdavom iki 3 metų, kaip žuvies, riešutų, kiaušinio, tai tas ankstyvas įvedimas natūralių maisto alergenų gali apsaugoti net nuo maisto alergijos. Na ir toliau vitamino D hipotezė, pats madingiausias turbūt ar ne mūsų Lietuvoje, kai mes tikrai neturime tiek daug saulės, daugumai žmonių trūksta vitamino D ir tikrai visi, nepasakysiu tą žodį, kaip išprotėja, perka ir geria, nepasitardami su gydytojais didelės vitamino D dozės. Tačiau vitaminas D irgi gali būti perdozuojamas, todėl mes turėtumėm būti budrus šitų klausimų. Taigi, pienas, kiaušiniai ir kviečiai. Tai yra mūsų kasdieniniai maisto produktai ir dėja mūsų dažniausi maisto alergenai. Kiti alergenai, tai yra įeinantis į 8-ką, tai yra Europos duomenis, tai būtų žemės riešutai, medžių riešutai, žuvis, jūros gėrybės ir soja. Atsiranda ir vis naujų alergenų, šiandien yra apie 160 maisto alergenų, iš kurių yra salieras, garstyčios. Ir tai yra alergenai, kurie jau yra siejami būtent su alergija žiedadulkėm. Iš tiesų žmogus pirmiau tampa alergiškas žiedadulkėms, o po to jisai tampa ir alergišku šitiem maisto produktam. Kaip žinia, alergija žiedadulkėm irgi yra dažnėjant ir šiandien Europoje 25% gyventojų yra alergiški oro vadinamiem įkvepiamiem alergenam, tarp jų ir žiedadulkėm. Taigi, karvės pieno alergenai, didieji alergenai yra kazeinai. Jie nepašalinami, kaip pienas yra virinamas arba termiškai apdorojamas ir kas dar turbūt svarbu žinoti, kad jie yra bendri visiems žinduoliams. Todėl tikrai, esant karvės pieno alergijai, neverta tą kūdikį maitinti ožkos pienu, kumelės pienas, asilo pienas ir visų kitų žinduolių taip pat dėja netinka. Na, o laktoglobulinus, laktoalbuminus mes galim šiek tiek pašalinti termiškai pieną apdorojant. Kiaušinio alergenai, matome, irgi yra skirstomi mažuosius ir didžiuosius, didieji tai yra patys svarbiausi. Ir šiandieną mes alergologijoje iš tiesų pasiekėm tą lygį, molekulinį lygį, kada mes paciento kraują tirdami galim nustatyti konkrečiai ne prieš vieną bendrą vištos kiaušinio antikūną susidariusi, tai yra imuninį atsaką, o net matom atskirai prieš kiekvieno alergeno fragmentą, kas mums irgi yra svarbu prognozuojant, sakykime, išaugimą arba riziką kitų problemų. Na, alergija kviečiam. Matome, iš tiesų tai yra iki 4% patvirtinta, matome, kas 10. Tikrai dabar ta mintis, kad esu alergiškas gliutenui, jinai aš išgirstu savo kasdieniniai praktikoje kiekvieną dieną. Tai yra turbūt daugiau madinga, negu yra realybėje. Ir matome, be gliuteniniai produktai, tai reiškia, kad nėra va šitų gliadinų ir gliutenų. Tai yra didieji alergenai, tačiau tai nereiškia, kad nėra kitų alergenų. Ir jeigu tai mes turime tikrą alergiją kviečiam, tada yra lieka dar ir tirpus vandenyje alergenai tokie kaip albuminai, globulinai, amilazė, kurie nulemia tas vadinamas kryžminės reakcijas. Tai reiškia, kad jeigu vaikas negali valgyti kviečių, jis negali valgyti ir rūgių, ir miežių, ir avižų, ar net kukurūzų ir ryžių, nes tai yra ta pati grūdinių kultūrų šeima, turinti tą pačią struktūrą.
Taigi, matome, kad net 20 maždaug tėvų, ar ne, mano, kad jų vaikai yra alergiški. Ir dėja, alergija, jinai retai būna izoliuota. Dažnai kūdikis ir vaikas būna alergiškas ir pienui, ir kiaušiniui, ir kviečiam. Ir ta alergija kviečiam, kaip sakiau, dažnai nurodo, nepatvirtinama, bet nurodo vyresni vaikai, kurie ir jų tėvai, kurie tikrai, manau, yra įtakoti žiniasklaidos, prisiskaitę internete apie ypač, na, kabutėse populiarėjančią gliuteno netoleravimą arba alergiją gliutenui, kas yra tikrai, tikrai labai retai iš tiesų klinikinėje praktikoje. Na ir dauguma vaikų alergija maistui išauga, tai yra gera žinia, tačiau neretai mums tenka nuliūdinti, kad vieni alergenai bus pakeisti kitais alergenais. Ir jeigu vaikas galbūt išauks alergiją pienui, jeigu jisai taps alergiškas žiedadulkėm, tada dėja mes jau turėsim alergiją ir riešutam. Ir kaip žinia, Lietuvoje riešutai, lazdyno riešutai yra vieni svarbiausių alergenų paaugliam ir suaugusiem. Na ir be abejo, kad mes turime labai įvairius alergijos maistui simptomus. Ir mechanizmai yra įvairūs, bet tai yra tikrai visiškai skirtingi nuo netoleravimo reakcijų. Aš šiandieną kalbu apie alergiją maistui, tikrą alergiją maistą, kuri turi dažniausiai pagrindinės išraiškas. Pirmiausia, tai yra odoje. Mes turime niežėjimą, bėrimą, kurį vadiname dažnai atopiniu dermatitu, dilgelinę, tinimus, kada staiga ištinsta lūpos, liežuvis, atsiranda grėsmė gyvybei, netgi kai vaikas nebegali įkvėpti. Toliau, aišku, tai yra kvėpavimo takai, staiga atsirandanti sloga, čiaudulys, akių paraudimas, ašarojimas, astmos priepolis ar šiaip kosulio priepoliai. Na ir aišku, žarnyno sistema. Žarnyno sistema ten, kur maisto alergenas patenka, ten mes ir turime dažniausiai išraiškas. Tai pati lengviausia ir pati dažniausia alergijos forma yra vadinamas burnos alergijos sindromas, kada alergiški medžiai negali valgyti riešutų. Atkandę obolį, jie iškart pajaučia, kad jam graužia burnoje. Tai šita yra pati dažniausia alergija ir, mes sakom, pati nepavojingiausia. Blogiau be abejo, kada kūdikis tuštinasi su krauju, su gleivėmis, kai jam yra ištisiniai pilvo skausmai, kas rodo iš tiesų jau rimtą alergiją. Na ir anafilaksija. Šitą žodį mes turėtumėm jau visi žinoti. Iš tiesų, Europos alergologų akademija, mūsų draugija dalyvaujam aktyviai jos veikloje, deda didžiulės pastangas, skleisdami žinias apie tai, kas yra anafilaksija, kad tai yra ūmi gyvybei grėsminga reakcija, kada atsiranda kelių organų pažeidimas ir tada nesuteikus pagalbos žmogus netgi gali numirti. Taigi, šiandieną mes žinome, kad jeigu mes turime kūdikį, kuris yra alergiškas maistui, jisai serga tuo atopiniu dermatitu, tai yra pirmas ženklas, kad jau mes turim alergišką vaiką. Ir dažnai tėveliai pradeda džiaugtis, kad vaikas gali valgyti visus maisto produktus, odos nebeberia, bet tas vaikas pradeda sloguoti ir nuolat sirgti ir kosyti. Ir jam alergija maistui virsta į alergijos kitą formą, į alergiją žiedadulkėm, namų dulkėm, pelėsėm ir jisai suserga alerginė sloga ir astma. O kaip sakiau, alergija žiedadulkėm vėl iš kitos pusės atsisuka į tą pačią alergiją maistui. Taigi, alergiški maistui dažniau serga ir kitomis lygomis. Tiek astma, tiek kvėpavimo takų lygomis, tiek atopiniu dermatitu arba egzema vadinami ir jie turi anafilaksijos didelę riziką. Šiandieną Europos rekomendacijomis remiantis vaikas, kuris serga astma ir kuris turi patvirtintą alergiją maistą, privalo nešioti priemonę, kuri gali išgelbėti jam gyvybę ir apie kurią aš kalbėsiu šiek tiek, tai yra adrenalina. Taigi, kokia yra šiandien profilaktika? Pirminės profilaktikos gairių, kaip apsaugoti nuo įsijautrinimo, nuo atsirandančios maisto alergijos, šiandieną mokslininkai jau nebegali pateikti. Be abejo, yra visą laiką sakome, žindimas iki 4-6 mėnesių yra turbūt pats geriausias dalykas, nors ir tai netgi yra tyrimų, kurie to negali patvirtinti. Jokių dietų nėščiom, jokių dietų maitinančiom mamom be reikalo skirti nereikia.
Ir nereikia atidėjinėti tų labai sukeliančių alergiją maisto produktų įvedimo. Tai yra žuvis, vaikas turi valgyti jau nuo 7 mėnesio, pirmieji metai, kada turi būti įvedamas kiaušinis, natūralus karvės pienas ir, kaip sakiau, netgi riešutų kontaktas irgi tai ir nieko blogo nėra. Tai nereiškia, kad reikia duoti riešutų valgyti, bet jeigu tų riešutų bus pėdsakų kažkokiam kreme, kurį užsiteps su muštinio metu darydami, tai tikrai nebus nieko blogo. Toliau, mes turime nustatyti alergenus. Šiandien žmonės bėga iš vienos laboratorijos į kitą, atlieka tyrimus, kurie rodo, na, sakykime, nieko nerodo. Jie rodo tik tai tiek, kad tai buvo kontaktas su alergenu ir iš tiesų jie tikrai nepatvirtina tos alergijos. Tai turbūt specialistas ir geriausiai atsakys, kurį tyrimą verta daryti ir kokiam iš tiesų alergenui ta alergija yra. Toliau mes turime atpažinti tuos alergenus, kurie yra ir jų vengti, ir aišku, žinoti, kaip elgtis alergijos metu. Na, pas mus Lietuvoje taip pat galioja Europos parlamento reglamentas, kuris įpareigoja žymėti didžiuosius alergenus tiek fasuotose, tiek nefasuotose maisto produktuose, tai pavyzdžiui, restoranų meniu. Ir štai yra tie 14 maisto alergenų, kuriuos mes turim žymėti, ir tai yra javai, vėžiagyviai, kiaušiniai, žuvis, žemės riešutai, sojos pupelės, pienas, visi kiti riešutai, salierai, būtent dėl tos alergijos žiedadulkėm, garstyčios taip pat dėl alergijos žiedadulkėm, sezamo sėklos, sieros dioksidas nėra tikras maisto alergenas, tačiau yra labai svarbus sukeliantis astmos paūmėjimus. Na ir lubinai, jeigu kas paklausto, kur tie lubinai naudojami, tai iš tiesų prieš 15 metų aš mokydamasi Prancūzijoje išgirdau, kad lubinų miltai yra labai gerai ir labai paskanina duona kepant pridėjus juos. Ir ten jau buvo ta problema, na, pas mumis iš tiesų dar tikrai mes tokios problemos Lietuvoje nematom. Na ir toliau moliuskai. Tai šitie 14 alergenų turi būti pažymėti. Na ir mes labai džiaugiamės, kad galime išrašydami formą 27 nurodyti vaikų darželio vadovybei, mokyklai, kitai ugdymo įstaigai, kokių alergenų reikėtų vengti šitam vaikui, negalima duoti ir kokius jisai gali valgyti. Tai iš tiesų aš galiu pasakyti, kad tikrai klausomasi šito mūsų raštiško nurodymo, tik tai yra tokia bėda, kad ne kiekvienas darželis sako, nori priimti tą vaiką. Na va, bet kai priema, tai iš tiesų jau laikomasi šitų rekomendacijų. Tačiau aš noriu papasakoti savo atvejį, iš tiesų yra labai jaudinantis atvejis, tai yra mano mažoji pacientė Austėja, kuriai yra 7 metukai ir kuri nuo kūdikystės serga sunkiu atopiniu dermatitu, kuriai nuo 2 metų prasidėjo astma ir alerginė sloga. Ir jai tikrai yra patvirtinta daugeliu tyrimų mūsų gydytojų, alergologų alergija maistui, tai yra kiaušiniui, žuviai, visiems riešutam, sezamui, oboliams, skyviams, morkai, sojai. Ir jinai yra alergiška oro alergenam, būtent medžių ir žolių alergenams, bei namų dulkių erkėms. Ir dėl to turi tokį platų spektrą maisto alergijos. Jinai yra nuolat gydoma vaistais, jei taikome mes alergenų imunoterapiją žiedadulkėmis žiemos metus, siekdami sumažinti jos alergijos simptomus. Ir jei yra jau buvusios ūmios tos anafilaksinės reakcijos, kada jis suvalgė netyčia žuvies kepsnio, saldainių, kada sutino lūpos, išbėrė visą kūną, atsirado astmos priepolis, kuriai yra anafilaksija ir kuriai, be abejo, kalbant su tėveliais, buvo išrašytas adrenalinas, tėveliai sąmoningi apmokyti. Ir kasgi jai nutinka, jinai pradėjo lankyti mokyklą ir vieną dieną staiga įėjusi valgyklą, jinai jaučia, kad jai niešti visas kūnas ir pradeda tinti lūpos, atsiranda kosulys. Na, pastebėjus mokytoją ir žinodama, kad šitas vaikas iš tiesų yra alergiškas vaikas, įsigasta, jinai skambina mamai, matydama sutinusias lūpas, o mama be abejo gerai, kad buvo netoli ir visą laiką turi adrenalino autoinjektorių su savimi, jinai atsiveža, jį suleidžia savo dukrai, nuveža į ligonį ir viskas labai gerai baigėsi. Iš tiesų mergaitė tikrai gauna pritaikytą maitinimą mokykloje, jinai ir pati yra sąmoninga.
Tačiau užtenka, kad valgykloje tuo metu buvo kepama žuvis. Ir žuvies alergenai pakyla su garais į viršų ir jai sukelia ūmę alerginę reakciją. Tai turbūt visi mes žinome, kad šitoj situacijoje mes ir turim žinoti, kaip elgtis. Tai atpažinti, kad tai štai ta ūmi alerginė reakcija, kai reikia skubios pagalbos, kuri vadinasi anafilaksija, kada adrenalinas gali išgelbėti gyvybę ir žuvies alergenai yra ore, tai yra paaiškinama, kodėl taip atsitiko. Ir pagalvokim, o jeigu mama nebūtų atvažiavusi? Ir iš tiesų mes kiekvienas turime apie tai turbūt žinoti. Ir kaip yra Europoje, kad yra dirbama būtent su pedagogais, kalbama apie tai, nes tai yra mūsų kasdienybė, tai yra pacientė, kur yra tarp mūsų. Ir aš tikiu tikrai, kad yra turbūt ne viena tokia mūsų šalyje, kuriai reikia pagalbos. Taigi svarbu atpažinti anafilaksijos požymius, nutraukti tą kontaktą su alergenu ar net pažinti, kuris yra, kviesti pagalbą ir suleisti adrenaliną, jeigu tokį turiu. Tai matot, kaip jisai atrodo, jis yra labai paprastas, dėkliukė, nešiojamas, paruošta dozė iš karto su leidimui ir, kaip matome, leidžiame per drabužius į šlaunį. Vienas tik tai žingsnis ir gali adrenalinas išgelbėti gyvybę. Svarbu jį turėti visada ir aš tikrai tikiu, kad ateis ta diena, kada ir mūsų vaistų kompensavimo komisijos posėdėje bus teigiamai nuspręsta kompensuoti šitą vaistą vaikam ir suaugusiem, kurie turi tokių anafilaksijos problemų ar kuriem grėsia anafilaksija, nes kol kas, aišku, dėja, bet 2 metai tas klausimas yra sprendžiamas. Tačiau tikėjimas, manau, mus gali išgelbėti. Ir baigdama, noriu padėkoti uždėmesį ir dar kartą pasakyti, kad mums svarbu turbūt nustatyti alergenus, juos atpažinti ir žinoti, ką daryti, kai mus ištinka ūmi alerginė reakcija. Ačiū Jums. Tikrai labai nuoširdžiai dėkojam gerbiamai Jūratei. Informacija mums visiems labai naudinga ir mes taip pat aptarėm ir būtent adrenalino kompensavimo tvarką ir tikrai kalbėdamos sakėm, kad galbūt ir vaiko gerovės parlamentiniai grupiai kreipsimės, kad šitas klausimas būtų greičiau sprendžiamas. Bet visą laiką sakom, kad pirmoji pagalba ir žinoti, kaip reikia elgtis vienoje ar kitoje situacijoje yra labai svarbi. Todėl švietėjiškas darbas mums visiems tikriausiai yra labai svarbus ir kiekvienas turime žinoti, kad turime domėtis ir patys ir šviesti kitus. Truputėlį vėluojame su laiku, bet aš perduodu dabar jau žodį Danguolei, kuri pristatys mūsų sekančius pranešėjus. Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba kontroliuoja visą maisto grandinę ugdymo įstaigose. Nuo higienos sąlygų užtikrinimo, patiekalų saugos, kokybės reikalavimų įgyvendinimo, taip pat maistingumo ir iki valgiaraščių derinimo. Ir ką kontrolės rezultatai rodo, šiandien mums ir pristatys Valstybinės maisto veterinarijos tarnybos maisto skyriaus laikinai einantį pareigą skyriaus vedėja Jurgita Bakasienienė. Prašom, Jurgita. Labadiena visiems susirinkusiems. Tikrai yra didžiulė garbė kalbėti šioje auditorijoje, kur tikrai nebejotinai galiu pasakyti, susirinkę visi bendraminčiai, kurie kiekvienas pagal savo kompetenciją įneša kažkokį tai, nors po mažą indėlį arba tam tikrais atvejais ir didesnį į tai, kad vaikų mityba būtų gerinama ir kad vaikas auktų sveikas ir laimingas. Kadangi laikas labai spaudžia, tai trumpai pristatysiu jums mūsų atliekamos valstybinės maisto kontrolės rezultatus, kuri yra vykdoma vaikų ugdymo įstaigose. Kaip matote, patikrinimus mes atliekame mūsų kontroliuojamuose subjektuose, ugdymo įstaigose, tačiau tenai veiklą vykdo maisto tvarkytojai dviem būdais. Vieni yra tie, kurie veikia pačioje mokykloje, valgyklose, o kiti
gamina maistą kitoje vietoje nei yra mokykla ir mokykloje pačioje arba darželėje vykdomas tik tai maisto išdalinimas. Tačiau ir vieni, ir kiti privalo turėti valstybinės maisto veterinarijos tarnybos išduotus maisto tvarkymo subjekto patvirtinimo pažymėjimus, o tai reiškia, kad jie yra visi kontroliuojami. Pagal mūsų atliktos 14-16 metais kontrolės rezultatus, kaip matote, darželių iki mokyklinio ugdymo įstaigų subjektų skaičius nežymiai auga, kas tikriausia viena iš priežasčių yra mūsų šiuo metu atsirandantis privatus darželiai, tačiau šituose darželiuose maisto gamyba vykdoma yra tik tai retais atvejais, dažniausiai ten vykdomas maisto išdalinimas. Ir kaip matote, patikrinimų skaičius jisai yra svyruoja apie 1000 į metus, tačiau noriu pabrėžti, kad ugdymo įstaigų viešojo maitinimo subjektai yra dažniausiai priskirtini vidutinės rizikos subjektams ir jie yra tikrinami vieną kartą metuose. Tačiau tai yra tik planiniai patikrinimai. Neplaniniai patikrinimai taip pat yra atliekami pagal tėvelių skundus, pagal kitą pateiktą informaciją ir dėl to skaidrėje, kaip matote, patikrinta, tarkim, 16 metais 916 ugdymo įstaigų, tačiau pačių patikrinimų atlikta yra virš 1000. Tai reiškia, kad apart planinių patikrinimų buvo gauti tam tikri skundai arba buvo vykdomi patikrinimai siekiant įsitikinti, kaip šalinami yra nustatyti patikrinimo metu trūkumai. Bendrojo lavinimo mokyklose veikiančių maisto tvarkymo subjektų skaičius jisai išlieka stabilus, tačiau norisi atkreipti dėmesį į atliktų patikrinimų skaičių. 16 metais, kaip matote, lyginant su 14 metais, šie skaičiai mažėja. Tai tikriausiai rodo mūsų visų bendrą darbą, tiek teritorinių tarnybų inspektorių, tiek visuomenės sveikatos specialistų indėlį prižiūrint vaikų maitinimą mokyklose, tiek ir pačių maisto tiekėjų. Tai reiškia, skundų mažėja, mityba daugmaž atitinka teisės aktuose nustatytus reikalavimus. Jeigu vertinti pažeidimus pagal jų pobūdį, dėja išlieka didžioji dalis higienos pažeidimų, savikontrolės pažeidimų, tačiau galima pasidžiaugti, kad mažėja pažeidimų susijusių su pačiais produktais. Labai retai nustatome tinkamumo vartoti terminų pažeidimus ugdymo įstaigose. Šalčio grandinės pažeidimus, tačiau vis tik tai dar išlieka aktualūs pažeidimai, kaip ir kolegė minėjo, sveikatos apsaugos ministro įsakymu yra nustatyta tvarka, kur yra draudžiami produktai, dėja tokių produktų dar labai neretai pasitaiko ugdymo įstaigose. Kaip jau minėjau, didžiausią dalį sudaro bendri higienos pažeidimai, savikontrolės, technologiniai ir personalo higienos pažeidimai. Keletą žodžių tiesiog pakomentavimui šitų pažeidimų, ką tai reiškia. Patalpų dydis, išplanavimas. Taip, mokyklos renovuojasi, aplinka kuriama tiek virtuvių patalpos yra atnaujinamos, tiek pačios valgyklos naujėja, gražėja. Tačiau tikrai negalime pasidžiaugti, kad tai vyksta visoje Lietuvoje, didžiuosiuose miestuose. Šios investicijos matyt ateina greičiau ir tos patalpos yra tikrai gražios ir jaukios ir vaikai noriai bendrauja ir pertraukų metu ir maitinasi. Tačiau tolimesniuose Lietuvos kraštuose dėja dar su patalpomis ir su jų higieninė būklė turime nemažai pažeidimų. Įrangos ir inventoriaus pažeidimai. Įranga yra atnaujinama. Pažeidimų šitoje srityje kaip ir nėra labai daug, tačiau norisi atkreipti dėmesį apie indus, apie stalo įrankius. Nors teisės aktai ir nedraudžia naudoti plastikinių indų, plastikinių šakučių, tačiau tarnybos šiemet bent jau sulaukė ne vieno skundo tėvelių, kuomet yra
privačiuose darželiuose tiekiamas maitinimas iš plastikinių indų ir tiesiog vaikučiam bevalgant lūžta šakutės arba peiliai. Tai jau yra tikrai didžiulė rizika ir dėl to tikrai reikėtų rekomenduoti kažkokiu būdu vengti šitų plastikinių indų ugdymo įstaigose, bent jau iki mokyklinio ugdymo įstaigose. Dar vienas, tikrai viena grupė pažeidimų, tai yra technologiniai pažeidimai. Visi kalbam šiandienai apie sveiką mitybą, kalbam apie maisto sudėtį, apie rakto skilutę, apie sveikesnį maistą, daugiau daržovių, daugiau skaidulinio maisto, mažiau cukraus ir druskos, tačiau labai svarbus ir maisto pats paruošimas. Technologai tikriausiai nesumeluos, kad terminas nustatytas produkto paruošimui irgi yra labai svarbus ir tikrai matome tikrinimo metu, kad perkeptas maistas vis tik tai yra dažnai pasitaikantis dalykas. Žinoma, nepakankamai termiškai apdorotas maistas irgi kelia didžiulę riziką vartotojų sveikatai, ypač jeigu tai kalbam apie gyvūninės kilmės maisto produktus. Na ir personalo higienos pažeidimai. Jeigu šioje salėje, nebejoju, tikriausiai yra ir pačių maisto tvarkytojų atstovų, ir ugdymo įstaigų galbūt vadovų, reikalavimas viešojo maitinimo įstaigose dirbantiems specialistams išklausyti higienos įgūdžių kursą arba laiku pasitikrinti sveikatą pas atitinkamus specialistus tikrai yra nenaujas. Galioja daugybę metų. Tikrai norisi visus pakviesti laikytis šito reikalavimo ir pasikelti ir pasižiūrėti knygutėse, sveikatos patikrinimų knygutėse įrašytas galiojimo datas ir tikrai nepamiršti to padaryti. Deja, turime liūdnos patirties, kai yra valgyklų darbuotojai, darželių valgyklų darbuotojai, tampa nešiotojais ir tampa vaikučių susirgymo protrūkio priežastimi. Tai tikrai, čia jau mūsų saugusių reikalas yra būti atsakingiam už tų mažųjų mūsų vaikučių sveikatą. Keletą žodžių dėl laboratorinių tyrimų. Tarnybos specialistai atliko laboratorinius tyrimus, kurių metu buvo skaičiuojama energinė vertė. Rezultatai, kaip matote, nėra labai džiuginantis, apie 40% laboratorinių tyrimų maistingumas netitiko deklaruojamo suderintose valgiarašiuose. Priežasčių šiuo atveju gali būti keletas ir tikrai kaltės ne visą laiką tenka ieškoti maisto tvarkytojuose, maisto tvarkymo subjektuose. Galbūt kai kada mes ne visiškai įvertiname ir teisėkūros svarbą šitoje srityje. Taigi tam tikri kaloringumo nuokrypiai dažnai pasitaiko ne vien, kad neįdedama tam tikrų produktų į patiekalą, bet ir būtent dėl skaičiavimo tam tikrų trūkumų. Taip pat buvo atliekami ir transizomerų laboratoriniai tyrimai, tikriausiai jau visiems tai jau yra nebe naujiena, visoje Europoje daug diskusijų šita tema. 2015-16 metais buvo atlikta tikrai nemažai laboratorinių tyrimų, tai buvo tyriami tiek viešojo maitinimo patiekalai, tiek konditerijos, tiek pieno produktai. Ir kaip matote, 2015 metais net 71% tirtų produktų netitiko rekomenduojamų normų, 16 metais 44%. Tai tikrai skaičiai yra pakankamai grėsmingi ir Valstybinė maisto veterinarijos tarnyba kartu su Sveikatos apsaugos ministerija tikrai deda daug pastangų, kad šitie kiekiai būtų sureglamentuoti, kad tie gamintojai, tiek viešojo maitinimo tvarkymo subjektai irgi turėtų tam tikrus apribojimus. Dėl ugdymo įstaigų norėčiau pabrėžti, kad kaip matote, yra 15 mėginių atlikta. Tai tikrai nėra labai didelis kiekis, tačiau 2 mėginiuose iš 15 buvo labai ženkliai viršyti transriebalų
nustatyti rekomenduojami dydžiai. Kaip matote, vietoj 2 gramų turime 23 arba 9, beveik 10. Kitas dalykas, taip, mėginiai yra tik 2, bet žinant tai, kad yra tiekėjai tiekia tuos pačius produktus į daugelį mokyklų, tai tikrai verta susimastyti ir apie šitus statistinius skaičius. Valgiarašių derinimo funkcija Valstybiniai maisto veterinarijos tarnybai buvo perduota 2015 metais. Tikrai mūsų specialistams buvo iššūkis, bet galbūt naujoje šviesoje pasižiūrėti į šituos senus klausimus irgi buvo visai tikslinga. Ir tarnyba parengė direktoriaus įsakymų, patvirtino būtent valgiarašių derinimo tvarkos aprašą. Taip pat buvo parengtos rekomendacijos valgiarašių suderinimui, rekomendaciniai valgiarašiai rengiami ir, žinoma, kontrolės klausimynai, pagal kuriuos inspektoriai ir vertina tuos valgiarašius. Visa šita informacija yra patalpinama mūsų puslapį ir tikrai su jie galima susipažinti. Dar vienas žingsnis, kurį tarnyba žengė skaidrumo link, kad patikrinimuose buvo sudaryta galimybė dalyvauti ir vaikučių tėveliams. Planiniai patikrinimai, žinoma, vykdomi yra sava tvarka, tačiau neplaniniuose patikrinimuose tėvelių atstovams yra sudaryta tokia teisė. Žinoma, jie sprendimo administracinio šitoje situacijoje priimti negali, tačiau užpildę atitinkamus dokumentus ir konfidencialumo pasižadėjimą, jie šiuose patikrinimuose dalyvauti gali ir susipažinti su vaikų maitinimu taip pat gali. Tačiau nelabai aktyviai yra naudojamasi šita suteikta teisė. Ir kiek tenka kalbėtis tiek telefonu, mes turime nemokamą liniją, daug sulaukiame skambučių, tiesiog tėveliai bijo ir jie nori išlikti anonimiški. Jie bijo dėl savo vaikų, jie galvoja, kad su jais bus kažkaip tai bandoma susidoroti ir dėl to vat, šitą situaciją kažkaip tai norėtųsi pakeisti ir tikrai, kad net tas maitinimas, ta virtuvė netaptų kažkokia tai neįeinama zona ir kad ten nežinia, kas vyksta, kaip kartais mamos sako. Tai tikrai manau, kad šita tvarka galėtų padėti šito aiškumo įnešimui. Dar kita naujovė, kurią norėtųsi visiems priminti, tai kad nuo 2018 metų sausio 1 sveikatos apsaugos ministro įsakymų 16 metais yra patvirtintos rekomenduojamos paros maistinių medžiagų ir energijos normos ir būtent tie pakeitimai jau įsigalioja. Tai jeigu mes turime 15 metais suderintų apie beveik 700 valgiarašių, pernai buvo suderinta 2700 valgiarašių, tai dabar mūsų inspektoriams vėl ateina darbymetis dėl to, kad daugelį iš tų valgiarašių reikės iš naujo derinti, dėl to, kad netitiks rekomenduojamos normos. Tai tiesiog visus specialistus, kurie susiję su valgiarašių rinkimu, noriu paraginti netidėti rugsėjui, nes tikrai krūvis specialistam bus didelis. Taip pat norėčiau šiek tiek reabilituoti šiauliečius, gerbiamą Aušrą. Petrauskienė sakė, kad šiauliečiai nesutiko dalyvauti jų organizuojamame tyrime, bet tiesiog norėčiau pristatyti ir šiauliečių gerąją praktiką. Antroje dalyje, kaip aš žinau, ir Kauno rajonas pristatys savo pasiekimus vaikų maitinime, tačiau tikrai esame dėkingi Šiaulių miesto savivaldybei, kurių iniciatyva buvo sukurta specialistų grupė atsakingų už vaikų maitinimą Šiaulių miesto ugdymo įstaigose ir buvo parengti nauji valgiarašiai. Ir žinot, kai žiūri, vertini tuos valgiarašius, tarkim, kad ir Šiaulių ir kitų miestų, tai matai, kad tai yra skirtumas kaip diena ir naktis. Valgiarašio asortimentas yra didelis. Valgiarašio asortimentas yra įdomus. Patys produktai, pats maistas yra gražus ir tie valgiarašiai tikrai skinasi kelią ugdymo įstaigose ir Šiauliuose. Tikrai dėl vaikų maitinimo, bent jau mes tarnyboje tikrai tėvelių skundų nesulaukėme. Tai va ta geroji praktika, kai dirba ir tėvai, ir vaikai, ir technologai, ir visuomenės sveikatos specialistai kartu tikrai duoda gerų rezultatų.
Keli žodžiai dėl kitų šalių patirties ir turbūt klausimas diskusijai dėl pačių valgiaraščių rengimo, valgiaraščių sudarimo. Kaip matote, Latvijoje, tarkim, valgiaraščių derinimo nėra. Tačiau yra patvirtinti minimalūs kiekiai pagrindinių produktų, kurie turi būti įtraukti į vaikų meniu sąrašai. Danijoje taip pat valgiaraščių derinimo nėra, leidžiama atsinešti maistą į ugdymo įstaigas. Taip pat parengta yra daugybė rekomendacijų. Suomijoje valgiaraščių derinimo taip pat nėra. Olandijoje irgi, Belgijoje irgi. Tai klausimas, ar mums nereikėtų kažkaip tai peržiūrėti šito viso mūsų atliekamo darbo. Gal jo atsisakyti ir neverta. Jo, ačiū. Gal jo atsisakyti ir neverta, nes jis irgi turi savo privalumų, bet kad keisti pačius principus būtina, tai tikrai jau atėjo metas. Dar viena naujovė, kuri tikiuosi įsibėgės ir šių metų pabaigoje atsiras. Kaip jūs visi žinote, viešojo maitinimo įmonėms yra taikoma reitingavimo sistema ir visos viešojo maitinimo įmonės, restoranai, kavinės šiai dienai yra reitinguojami puodelių sistema, kuri parodo, kokia yra higienos būklė toje viešojo maitinimo įstaigoje. Tai dabar yra pakeistas projektas parengtas ir jisai neužilgo bus patvirtintas, pastabos jau yra gautos ir visi pasiūlymai. Taip pat bus vertinamos ir viešojo maitinimo įmonės, kurios teikia paslaugas arba vykdo veiklą vaikų ugdymo įstaigose. Ir tėveliai taip pat šiai dienai jau yra viešai skelbiami valgiaraščiai, gali susipažinti su vaikų maitinimu. Lygiai taip pat bus ženklas ir apie šios viešojo maitinimo įmonės higienos būklę. Na ir kaip minėjau, mūsų pasiūlymai tai galvoti apie pokyčius valgiaraščių sistemoje, taip pat reglamentuoti patiekalo vienos porcijos dydį pagal vaikų amžiaus grupės, siekiant supaprastinti patį tą valgiaraščių rengimą, reglamentuoti pagrindinės vartojimų maisto produktų grupės ir jų vartojimo dažnumą ir žinoma, kuo daugiau gairių tiek pačiam verslui, tai yra gaminantiems maistą, kontroliuojantiems žinoma maistą taip pat ir pačioms švietimo įstaigoms, kurios, kad jos turėtų bazinių žinių, ko pareikalauti iš to maisto tiekėjo, kuris gamins maistą jų ugdymo įstaigos vaikučiams. Tiek apie kontrolės rezultatus, dėkuoju visiems uždėmesi. Ačiū Jurgitai. Iš pranešimo tikrai matome, kad ugdymo įstaigos ar maisto tvarkymo įmonės, kurie organizuoja maitinimą ugdymo įstaigoje, tikrai pagrindinius maisto tvarkymo reikalavimus vykdo. Ir suprantama, kad šitas įvykdymo, kaip jie vykdo, labai priklauso nuo darbuotojų sąmoningumo, darbuotojų žinių, tikrai, kurias reikia gilinti. Ir darbuotojams mokymai pravers tikrai visose srityse ir higienos klausimais, ir technologijų, ką ir matėm iš pranešimo. Iš tikrųjų labai džiugu, kad naujos iniciatyvos vertinimas įstaigų maitinimo, kurios teikia maitinimo paslaugas, tikrai labai gerai, gera iniciatyva ir sveikintina. Ir visiems mums galimybė ir tėveliams bus matyti, kokia įstaiga ir kokio lygio ar ne, tai viešumas visą laiką duoda naudos. Ir tikrai šitos sėkmingos veiklos turbūt garantas yra, užtikrinant tinkamą vaikų maitinimą, yra savikontrolės vykdymas ir tinkamų tiekėjų pasirinkimas. Na ir tęsiant toliau mūsų konferenciją, norėčiau pristatyti dar vieną pranešėją, kuri pakalbės apie maisto sudėties keitimą vaikų sveikatai. Tikrai visi norim, kad tas maistas būtų mūsų vaistas, ar ne? Tai kviečiu Iloną Drulytę, Nacionalinio maisto veterinarijos rizikos vertinimo instituto, skyriaus vedėjo patarėją. Prašau, Iloną.
Gerbiama pirmininkaujanti, gerbiami konferencijos organizatoriai ir gerbiami dalyviai, gerbiami svečiai, šiandien mano pranešimo tema yra maisto sudėties keitimas. Toks populiaresnis žodis tai yra reformuliavimas, angliškos kilmės žodis, kuris dabar yra labai populiarus visose politinėse darbotvarkėse ir pasaulio, ir Europos. Tai norisi, kad ir mūsų auditorijoje mes apie tai kalbėtume, apie tą maisto sudėties keitimą arba reformuliavimą. Apie problemas susijusią su vaikų mityba ir sveikatos problemas, antsvorį ir visas kitas jau kalbėjome, todėl aš jau truputėlį taupau laiką, kad mes pertraukos turėtume daugiau. Taigi, kas tas reformuliuotas arba pakeistos sudėties maistas? Visų pirma, tai yra pramoninių būdų pagamintas maistas, o jo mes valgome vis daugiau ir daugiau, kuris yra sveikatai palankesnis. Ir jame yra sumažinta trijų pagrindinių dalykų, kurie mums skausmingiausi yra mūsų sveikatai. Tai yra druskos, cukrų ir riebalų. Ir ypatingai iš riebalų reikėtų išskirti sočiuosius riebalus ir trans riebalus. Taigi pramoniniu būdu pagamintas maistas, kuriame mažiau cukrų, druskos ir riebalų, tai yra reformuliuotas maistas. Jisai nebus kaip nors specialiai paženklintas. Apie šią informaciją mes matome tik iš bendros produkto pakuotės. Kaip žinot, turbūt daugumas iš jūsų ženklimo reikalavimai pasipildė jau prieš gerą pusmetį privalomų maistingumo deklaracijos nurodymų, kur kiekvieno fasuoto produkto etiketėje nurodoma jo energinė vertė, riebalų kiekis iš kurių sočiųjų riebalų, angliavandenių iš kurių cukrų, baltymų ir druskos kiekis, kiekvieno fasuoto produkto etiketėje tai yra. Ir todėl mes rinkdamiesi duoną, jogurtą, sumuštinį, fasuotą salotas parduotuviai, dešrą ar bet kokį kitą fasuotą produktą, jau galim du produktus paėmę į savo rankas palyginti, kuriame yra daugiau ar cukrų, kuriame yra daugiau druskos, kuriame yra daugiau riebalų, nes anksčiau mes turėjom tokią galimybę daugiau rinktis pagal sudedamųjų dalių sąrašą, pagal ingredientus, dabar turim dar vieną papildomą įrankį. Ir kadangi čia yra daug turbūt pedagogų ar dirbančių su vaikais, tai gal verta pagalvoti, ar neverta tokio pratimo padaryti ir kažkokiu jūsų užsiemimo metu, kad vaikai išmoktų skaityti etiketės ir dirbti su tuo ir suvokti tą informaciją, ką gamintojas ten nurodo toje etiketėje. Ir aš šiandien truputėlį pakalbėsiu apie tą druskos, cukrų ir riebalų, transriebalų problemą mūsų maisto produktuose. Kaip mums vertinti tą etiketę, tai mes turim žinoti, kokie yra tie mūsų tikslai ir ko mes siekiam savo mytyboje. Taigi, riebalų yra, turėtų kiekį sudaryti iki 30% paros energijos, o tie riebalai keičiami nesočiaisiais, o pramoniniai transriebalai stengtis juos eliminuoti, kad jų nebūtų maiste kaip galima mažiau. Tam, aišku, mes turim visų pirma žinoti, kur jų yra ir su kokiais maisto produktais mes galim juos gauti. Dėl cukrų, aš primiktinai pranešime savo sakysiu ne cukrus, bet cukrus, todėl kad tai yra kur kas platesnė, apima kur kas daugiau produktų. Taigi cukrų. Cukrų turėtų būti iki 10% paros energijos ir Pasaulio sveikatos organizacija sako, dar geriau būtų, jeigu jų kiekis būtų iki 5% paros energijos. Druskos reikėtų suvartoti iki 5 gramų per dieną. Kai reformuliuojam, kadangi skau, tai liečia tik pramoninių būdų pagamintus maisto produktus, ne tuos, kuriuos patys gaminam namuose, tai svarbu būtų, kad tai būtų tie maisto produktai, kurie yra svarbus tos maistinės medžiagos šaltiniai. Nu, pavyzdžiui, kokia duona. Mes jos valgom daug ir nors mums druskos atrodo, kad duona galbūt ir nedaug, tačiau ypač tas, kuris yra duonos valgytos, pagaliau duona yra maisto pasirinkimo piramidės pagrinde. Tai mes vis dėlto per didesnį kiekį
susirenkam gana svarbu tą, sakykime, druskos kiekį. Ir taip yra ir su kitais produktais. Reiškia, tas maisto produktas yra svarbus tam tikros maistinės medžiagos šaltinis. Jeigu produkto valgom labai retai tik per šventes, tai mums nėra aktualu jį reformuliuoti, nes jis neturės reikšmingos įtakos mūsų mitybai. Reformuliavimui yra labai svarbu porcija, todėl kad dažnai tas produktas, nu, tarkim, jogurtas, priklauso koks tas indelis. Tai jeigu nusipirksim arba gėrimas saldus, kokio dydžio tą indelį nusipirksim, tai tiek dažniausiai iš karto mes ir suvalgysim ten gėrimo. Jeigu nusipirksim 330 skardinę, tai per kartą išgersim, jeigu puslitrį, tai greičiausiai irgi, jeigu ne per kartą, tai vis tiek, nu, dienos bėgėje mes jį ir išgersim atitinkamai tam tikrų medžiagų, iš to produkto irgi gausim daugiau. Bet žinoma, visuomenė turi norėti tokių produktų ir dėl to turi žinoti apie juos. Kad tas maisto sudėties keitimas arba reformuliavimas būtų efektyvus, tai vis dėlto keisdami sudėtį, gamintojai turi padaryti taip, kad tas maistas vis dar būtų skanus vartotojams, jo išvaizda atitinkama, nes jeigu jis bus neskanus, vartotojai tiesiog jo nepirks, nebus jokios naudos. Dėl to neturi nukentėti maisto produkto sauga, nes, pavyzdžiui, druska yra konservantas, didelis cukrų kiekis irgi yra, turi konservuojančių savybių. Produktas neturi pabrangti, neturi nukentėti kitos jo, reiškia, mitybinės savybės arba nepridedama nepalankių kažkokių tai sudedamųjų dalių. Nu, tarkim, cukrų išėmėm, įdėjom saldiklį. Kiek tai yra daugiau naudos, galima labai daug diskutuoti, ar tai yra tikrai labai svarbu. Neturėtų tinkamo varto terminą sutrumpėti, pagaliau gamyba turi būti priimtina ir teisės aktų dar, žinoma, yra įvairiausių apribojimų. Kadangi reformuliavimas jis turi būti toksai, nu, kaip pasakyti, reikia skatinti pramonę, kad jinai taip darytų, tai labai svarbu visų vaidmuo, tiek pačių vartotojų, tiek ir, žinoma, tų, kurie gali įtakoti ir medikai, ir švietimo darbuotojai, ir net pati valstybinės, vyriausybinės organizacijos leidimas per tam tikrus teisės aktus ir palaikydamas reformuliavimo pačias idėjas ir iniciatyvas. Taigi dabar truputėlį apie kiekvieną iš tų kategorijų, kad daugiau suvokti apie cukrus, druską ir transriebalus pakalbėsiu. Taigi Pasaulio sveikatos organizacija sako, kad reikia mums sumažinti laisvųjų cukrų vartojimą, free sugars angliškai. Kas tie laisvėjai cukrus? Tai aišku, tie yra visi cukrus, nu, gliukozė, fruktozė, kurios mes pridedame produktą, bet tai ir ne tik. Taip pat ir medus, jeigu mes juos dedame produktą arba valgom, taip pat ir vaisių sultys. Vaisių sultys nėra toks jau teigiamas, sveikatai palankus produktas. Vaisius yra kur kas naudingiau, nes spausdami sultys mes skaidulinių medžiagų netenkam pagaliau, įvairūs sirupai. Taigi visa tai yra įskaičiuojama į tuos laisvuosius cukrus, kurių Pasaulio sveikatos organizacija skatina mums suvartoti iki 5% paros energijos. Tai būtų, nu, jeigu žmogus suvartoja 2000 kalorijų, tai jam gautųsi, reiškia, ta rekomendacija būtų iki 25 gramų laisvųjų cukrų. Reiškia, pridedamų cukrų ir medaus, vaisių sulčių, įvairiausių sirupų. Kitaip tariant, dar dažnai tos rekomendacijos nuskamba, kad iki 6 šaukštelių cukrų per dieną. Tik visa bėda yra ta, kad tas PSO šaukštelis yra labai toksai mažas, 4 gramai. Nors aš, kai sveriu šaukštelį, kaip mes Lietuvoje įsivaizduojam, tai ten gaunas ir 6, ir 8 gramai cukraus, jeigu kaupas koks didesnis. Bet perskaičiavus tai, ką mes turim mūsų rinkose esančius produktus, tai aš truputėlį papaišiau tokią skaidrę, kad varškės sūreliai glaistyti šiai dienai turi apie 50% tų rekomendacijų, to siektino kiekio 5% paros energijos. Bet kuris gėrimas, ar tai būtų sultis, ar tai vaisvandenė, aišku, jeigu jame nėra nedirbtiniai saldikliai, o cukrus panaudoti, netgi įvairūs saldus, jogurtai ar kiti pieno gėrimai, dauguma jų stiklinė, tai yra jau visi paros cukrus. Sausi pusryčiai apie trečdalis paros cukrų normos, bet sausi pusryčiai vėlgi
labai priklauso nuo porcijos. Dauguma gamintojų rekomenduoja 30 gramų, bet aš manau, kad dažniausia porcija mes naudojam didesnė. Dauguma atveju tikrai, jeigu tai yra vieninteliai pusryčiai, tai dažnai tikrai neapsieinam su 30 gramų. Tai tiek apie cukrus, kadangi daug laiko neturiu, tai apie druską. Yra tokia lietuvių liaudės patarlė. Reikia pūdą druską suvalgyti, kad žmogų pažintum. Tai aš galvoju, kiek tas pūdas ir pabandžiau paskaičiuoti. Ir jeigu tai 5 gramai per dieną, tai reiktų 9 metus vis dėlto tą pūdą valgyti, tą maišą druskos arba toks vienas tas varmuo. Tai gana ilgam laikui mums iš tikrųjų to užtenka, o taip pabandykim pagalvoti, kiek namuose tos druskos kilogramų šeimai atitenka per metus, tai kiekviena šeima turbūt pati turėtų įsivertinti. 5 gramai druskos per dieną tai yra visa druska ir ta, kurią įberiam, ir ta, kuri jau yra maisto produktuose pagamintose, kadangi vis daugiau ir daugiau maisto perkam jau paruošto, gamintojų pagaminto ir kažką tik tai patys nedaug pridedam, tai reiškia tas santykis, kurį mes jau nusiperkam tą druską su produktais, yra gana didelis ir pasaulio taip skaičiavimais, pasauliniu mastu, tai yra 70-80% visos druskos, mes jau gaunam su pagamintais maisto produktais. O kadangi natrio, kuris ir yra ta žalingoji druskos dalis, mes yra ir taip maisto produktuose, tai iš tikrųjų, jeigu mes druskos nepridėtume praktiškai namuose į produktus, mums tikrai jos pakaktų, jeigu mes vis dėlto perkam duoną, perkam sūrį, perkam kažkokius tai mėsos gaminius, vaikai valgo vėlgi sausus pusryčius, kažkokius kitus pagamintus produktus, tai praktiškai druskos jau kaip ir beveik nereikėtų namie pridėti. Nepaisant to, vis dėlto čia vieno tyrimo pristatų duomenys, jų yra ir daugiau Lietuvoje, nepaisant to, kad žmonės kaip ir žino, kad druska yra žalinga sveikatai, vis dėlto beveik 7% žmonių net neparagavę maisto produkto beria papildomai druskam produktų, o vis neprideda druskos jau į pagamintus maisto produktus tik apie 30%. Reiškia, iš tikrųjų, sūdymas yra labai populiarus ir druska yra labai dažnai ant mūsų stalo ir vis dėlto to supratimo labai trūksta. Mes institute pasižiūrėjom į kiek druskos yra maisto produktuose, prieš 3 metus tokį 3 metų duomenys apžvelgiam ir šiemet tą darom pakartotinai ir apie 1000 maisto produktų laboratorijų būdu ištyrėm druskos kiek ir pabandėm pažiūrėti, kiek tos druskos yra. Ir aš keletą tik tai skaidrių jums parodysiu, tiek druskos yra duonoje. Tai duona yra juodoj duonai daugiau negu balto, čia yra 2 stulpeliai, yra ir vidurkis, ir mediana. Jie truputėlį skiriasi, nes kadangi yra daugiau tokių sūrių produktų, tai tą vidurkį timpteli dažnai į viršų tie sūrus produktai. Taigi duonai kaip ir atrodo nelabai gal daug tos druskos iki 1% ir matote patiniai tai skaidriai, tai kad ankstesniais metais lik ir daugiau buvo, tas mus iš tikrųjų džiugina, kad galbūt pramonė druskos deda mažiau, tačiau tas yra labai svarbu, kad kai perskaičiamo, kiek tos duonos suvalgom, duona yra geras produktas, reikia mums valgyti ypatingai, jeigu tai yra visų grūdo dalių arba viso grūdo duona, bet jeigu tai perskaičiu, kiek tos druskos yra, tai 4 riekės juodos duonos, čia ta riekė tokia yra nedidelė, po 50 gramų, skaičiuom, jau yra beveik pusė paros druskos normos. Tai tos 4 porą riekučių vieno valgymo metu, riekutė kito ir kaip matot, jau to žiupsnelio papildomo druskos tikrai nereikia ant salotų. Dar kitaip atrodo skaičiai, jeigu pažiūrėtume pavyzdžiui į dešras. Tai, gerai, ten rūkytos dešros, gal ten šaltai rūkyta, vytinta, gal ir žinom, kad ten gana yra sūru. Tai, kaip matote, yra virš 4% druskos arba virš 4 gramų 100 gramų. Tai ką tai reiškia? Jeigu paros druskos norma yra 5 gramai, tai reiškia 100 gramų dešros, va toks nedidelis gabalėlis, kurį lengvai suvalgom,
tai yra beveik paros druskos norma. Ir netgi, vat, kaip matot, virtos dešros, pažiūrėkite, yra beveik 2 gramai. Tai yra ir virtos tos pieniškos dešrelės, daktariškos ir panašios dešros, visiškai atrodo nesūrus produktas. Tai jeigu vat, pažiūrim, tai 3 dešrelės yra jų 56% druskos normos, nu, čia pagal vidurkį, 100 gramų dešrytės, kurią, nu gal čia mes kalbam apie vaikų mytybą, bet suaugėgi, žinot, vasarą mėgsta labai pavakaroti, kur nors pasipjausti kokio kumpiuko ar dešrytės, 100 gramų yra labai mažas kiekis. Tai va 100 gramų vytintos dešros jau yra 86% paros druskos normos, tai yra iš tikrųjų, nu, tokie skaičiai gaunasi ganai įspūdingai, kai perskaičiami produktų suvartojimą. Nu, ir dar keletą minučių apie transriebalus. Oficialiai jie vadinasi riebalų rūgščių transizomerai, bet populiariai ir tarptautinėje literatūroje ir angliškai sako transfats, kad būtų paprasčiau suprasti. Tai jeigu visus maisto riebalus, taip mes santykinai padalintume į 2 stulpelius, sveikus ir nesveikus, tai prie sveikų būtų mono nesotieji ir polinesotieji, prie tų tariamai nesveikų sotieji ir transriebalai. Bet visgi, jeigu sotieji riebalai jie yra reikalingi ir turi tam tikrą naudą, tik bėda yra, kai jų suvalgom per daug, tai nėra absoliutus blogis. Tai transriebalai šiuo atveju yra tai, ką mes jau galėtume vadinti tokiu, nu, tuo didžiuoju blogiu. Čia yra oficialus transriebalų apibrėžimas, galbūt tarp jūsų yra chemijos mokytojai, tai bus įdomu iš tikrųjų, kas tai yra. Tai yra tam tikra prasme nesotieji riebalai. Bet transriebalai, jie būna ir natūralūs, ir pramoniniai. Natūralūs paprastai, kai kalbam apie grėsmę sveikatai, tai mes apie juos neužsimenam, bet jie yra atrajotojų gyvūnų randami riebaluose ir todėl yra ir mėsos, ir pieno produktuose, nu, karvių ožkų ir reiškia, ir sudaro iki 3-6% tų gyvūnų riebalų. Bet didžiausias tas pavojus ir didžiausia grėsmė, apie ką kalbama yra visame pasaulyje, tai yra pramoniniai transriebalai. Kaip jie susidaro, kai mes turim skystą augalinių aliejų ir pramoniniu būdu jį kietinam, kad jis taptų kietas. Tai jį hidrinimo vyksta procesas ir to hidrinimo, nu, tai yra populiariausia, reiškia, margarino gaminimo technologija. Dėl ko taip yra daroma, nes augaliniai aliejai pasaulyje, tai yra, nu, pigi žaliava, pigiausia yra kur kas pigesnė už gyvūnius riebalus, už sviestą. Ir va to hidrinimo proceso metu jie patampa kietais arba pusiau kietais riebalais, kurie turi daug tokių, be to, kad yra pigus, turi dar tokių įvairių, reiškia, technologinių gerų savybių, apie kurias truputėlį ir pakalbėsiu. Kodėl blogi yra transriebalai? Nes jie visų pirma veikia neigiamai į kraujagyslės ir todėl yra toks svarbus rizikos veiksnys aterosklerozės įsivystymui. Taip sakoma netgi, kad tai yra patys blogiausi maisto riebalai, jie jokių teigiamų savybių neturi, tik tai neigiamas, ir jie didina tos vat, koronarinės širdies lygos riziką, taip pat siejami su staigiomis mirtimis nuo širdies lygų, padidinta diabeto rizika. Tai yra tais dalykais, nuo ko mes iš tikrųjų, mes tai turiu omeny, kalbu visą šalį ir taip pat daugumą ir pasaulio gyventojų, iš tikrųjų kenčiame. Dėl ko nori jos tą pramonę naudoti? Tos iš dalies hidrintus riebalus, kurie yra pramoninių transriebalų šaltinis. Dėl ko jos nori naudoti? Todėl, kad jie pasižymi ilgą tinkamumą varto trukmę, reiškia, mažiau oksiduojasi, dėl to juos ilgiau galima laikyti. Jeigu mes naudojam juos grūsdinimui maisto produktų, tai jie yra stabilesni, nu, irgi pliusas toksai, jų gera konsistencija, jie tinka kepiniams, nes trapumas yra geras, geros skoninės savybės. Nu, kaina jų irgi taip pat yra patraukli. Dėl to pramonė juos naudoti nori, skonis jų yra geras ir mes kaip vartotojai sunkiai galim pagal skonį suprasti, tiksliau manau, kad visai negalim suprasti, kas buvo įdėta, ar sviestas, ar tie iš dalies hidrinti riebalai, ir apie tai galim matyti tik tai produkto
ženklinime sudedamųjų dalių sąraše. Pasaulio sveikatos organizacija va, turi tam tikras rekomendacijas iki 1% paros energijos arba iki 2,2 gramų per dieną. Ir kokiame yra maiste, kokiame gali būti. Nu, tai yra, kadangi jie yra margarinė ir tuose kulinariniuose riebaluose, tai ten, kur jų yra dedama. Tai yra įvairūs kepiniai, sausainiai, pyragaičiai, visokie kremai, saldainiai, kreminė konditerija, glaistai ir tokie įvairūs panašiai. Ir taip pat ten, kur yra naudojama maisto grūzdinimui, jeigu naudojama, žinoma. Kaip mums žinoti, tai kol kas yra tik tai vienas būdas, tai yra skaityti sudedamųjų dalių sąrašą ir tada sudedamųjų dalių sąraše, jeigu matom, kad yra panaudoti iš dalies hidrinti riebalai, ne visiškai hidrinti, bet iš dalies hidrinti riebalai, šitoks būtent tokie žodžiai yra privalomi nurodyti, jeigu jie panaudoti, tai tuomet galim tikėtis, kad maiste yra transriebalų. Kiek jų yra, mes nežinome, ES kol kas tokio reikalavimo ženklimų yra nepristačius. Taigi, tai yra vienintelis būdas mums žinoti, ar maiste gali būti transriebalų, kiek mes nežinosim, tai yra perskaityti produktą etiketėje, kad sudėtyje, kad panaudoti gamyboje iš dalies hidrinti riebalai. Ar jų yra Lietuvoje parduodamose produktuose? Taip yra, tikslingai, vat ir Jurgita jau sakė, tokie produktai buvo tirti, tikslingai atrinkti ir buvo rasti gana dideli kiekiai, ypač saldainiuose. Paskutinė mano skaidrė, prieš paskutinę tiksliau, ko reikia, kad vartotojai galėtų lengviau pasirinkti sveikus produktus. Reikia, kad jie žinotų apie juos ir ieškotų tokių produktų. Reikia, kad pramonė mums pagamintų tokius produktus ir tada vartotojai savo žiniomis skatintų jų gamybą. Aš norėjau labai rasti lietuvių liaudės kažkokį patarlį ar posakį, neradau apie žinias, bet radau gruzinų, kuri man labai patiko, kad žinojimas yra brangesnis už pinigus, aštresnis už kardą ir galingesnis už patranką. Taigi, jeigu jūs savo šitas žinias, kurias šiandien čia išgirdote iš visų pranešėjų, kažkaip kasdieną panaudosit savo darbe ir paskatinsit vaikus ieškoti sveikatai palankesnių maisto produktų, tai manau, mes visi, visa tauta nuo to tikrai daug laimėsim. Ačiū Jums uždėmesi. Ačiū Ilonai. Tikrai šių dienų aktualija, kad mes vartotojai, įskaitant ir vaikus, kuo daugiau naudojam, vartojam jau paruošto maisto. Ir nuo to, kiek mes žinosim, kiek mūsų vaikai žinos, priklausys tai, kiek mes reikalausim ir iš gamintojų ar ne. O kai bus paklausa, tai ir tikrai maisto pramonės gamintojai turės gaminti kuo daugiau sveikatai palankesnio maisto. Labai džiugu, kad vaikų maitinimo apraše šitų produktų yra draudžiami produktai, kuriuose yra transriebalai, ribojamas cukraus, druskos kiekis. Tai atkreipkim kiekvienas savo šeimose, namuose, stengiamės taip pat maitintis sveikatai palankiau. Taigi, mūsų konferencijos pirmoji dalis baigėsi. Dabar tikrai kviečiame visus pailsėti pertraukos metu, išgerti kavos, paragauti vaisių. Kviečiame į šio aukšto foje ir restoraną, nes mūsų yra labai daug, tai prašom skirstykimės per visas patalpas. Ir kadangi truputėlį užtrukom, aš manau, kad mes gal leidžiam savo 15 minučių pavėluoti ir susirinkam be 15:01, bet labai kviečiam jūsų sugrįžti, nes kalbėsime ir dalinsimės gerąją patirtimi, kas iš ties yra labai svarbu. Ačiū labai ir iki pasimatymo antroje dalyje. Tai labai džiaugiuosi sulaukę jūsų po pertraukos. Tikimės, kad pailsėjote ir dabar tikrai pranešimai labai įdomus, kuriuose bus dalinamasi gerąją patirtimį. Taigi žodį perleidžiu gerbiamai Danguoliai. Labai svarbu, ugdant vaikus,
dirbti ne tik pedagogams, bet ir visai ugdymo įstaigos bendruomeniai, šviesti visus vaikus, tėvelius, personalą. Tai norėčiau pasidalinti gerąją patirtimį labai trumpai, kadangi projektas Sveikatijada yra vienas iš organizatorių ir tikrai labai didelė dalis yra projekto ambasadorių, kurie jau eilę metų dalyvauja mūsų projekte ir tikrai ačiū labai didelis jiems. O kas nežino mūsų projekto, tai norėčiau pristatyti jį trumpai. Tai iš tikrųjų socialinė iniciatyva, kurią mes siekiam formuoti sveikos mitybos ir fizinio aktyvumo įgūdžiais pagristą kultūrą ugdymo įstaigose. Ir mūsų pagrindinis yra tikslas ugdyti jaunąją kartą, suteikti jiems žinių ir svarbiausia su jais bendrauti ir organizuoti įvairias veiklas įvairiomis netradicinėmis priemonėmis. Vyksta įvairiausių pas mus konkursų, vyksta interaktyvių pamokų, vyksta žaidynių. Iš tikrųjų, kiekvieną ketvirtį pilna veiklų ir tikrai visa ugdymo bendruomenė yra įtraukta į šitą projektą. Iš tikrųjų, džiugu, ką ir kalbėjo Sveikatos apsaugos ministerijos atstovė, kad šviesti ir ugdymo įstaigos vyrėjus. Sveikatijados projekto viena iš veiklų, šiemet, ką mes naujai pradėjome, bendraudarbiaujant su Kauno maisto pramonės ir prekybos mokymo centro specialistais, dėstytojais, pasinaudojant jų mokymo gamybinę bazę, organizavome jau vienus mokymus ugdymo įstaigų maisto gamybos darbuotojams. Iš tikrųjų pamatėm, kad tikrai reikalinga, tikrai naudinga ir sulaukiant padėkos gražių žodžių, matom, kad šita veikla tikrai prasminga. Taip pat Sveikatijada pernai metais kartu su Sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centru vykdė mokinių, mitybos ir fizinio aktyvumo tyrimus. Iš tikrųjų, labai džiugu, kad mūsų Sveikatijada 2016 ir 2017 metus, 2016 pradėjome konferenciją Seime Mokykla ugdo sveiką vaiką. Na ir šiuos mokslo metus mes užbaigėme taip pat konferenciją Seime, kurioje konferencijoje mes orientuojamės daugiau į sveiką mitybą. Kas yra mūsų partneriai? Tai iš tikrųjų socialinė iniciatyva ir projekto partneriai bendradarbiauja mes su valstybinėms institucijoms. Mūsų projekto partneriai yra Sveikatos apsaugos ministerija, Švietimo ministerija, taip pat Nacionalinis maisto veterinarijos rizikos vertinimo institutas ir Sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centras. Taip pat prisideda prie šito projekto ir socialiai atsakingos įmonės, verslo įmonės, tai UAB Nestle Baltics, UAB Suslavičius Felix ir Vilniaus margarino gamykla. Na ir aišku, nevyriausybinės organizacijos, tai ir maisto bankas, ir mes, organizatoriai, viešoji įstaiga Tikra mityba. Tai tikrai labai geras pavyzdys, kai socialiai atsakingos įmonės, valstybinės institucijos prisideda prie visuomenės sveikatos gerinimo ir problemų sprendimo. Projektas iš tikrųjų vykdomas jau 8 metus ir jame dalyvauja visos respublikos ugdymo įstaigos ir mokyklos ir darželiai ir iš tikrųjų dalyvauja apie jau 50 tūkstančių moksleivių. Kaip ir minėjau, į tai įsitraukia ir tėveliai, ir pedagogai, visa ugdymo įstaigo bendruomenė. Na ir matote, kaip mūsų projektas augo, didėjo, stiprėjam ir mes tikrai prisidedam prie vaikų ir visos ugdymo įstaigos sąmoningumo ugdymo, sveikai gyventis, tinkamai maitintis ir būti fiziškai aktyviems. Tai iš tikrųjų, jeigu yra įstaigų,
kurie neprisijungia ir dar nedalyvauja mūsų projekto veiklose. Jeigu yra institucijų, kurios norėtų prisidėti bendrai prie šito projekto plėtojimo, tikrai visus kviečiame ir laukiame pas mus. Ir norėčiau pasakyti sveikatijados projekto dalyviai, kurie čia yra, kas nepasėmė pažymėjimų, prašau, išeinant prie mergaičių, prieikite, bus jūsų pažymėjimai. Tai ką, toliau tęsime ir gerąją patirtimį pasidalinti, pakviesiu Kauno rajono savivaldybės kultūros ir sporto skyriaus vyriausiąją specialistę Žydrą Narbutienę. Malonu pasveikinti šitokį didelį būrį bendraminčių, susirinkusių į konferenciją skirtą vienai iš vaikų ugdymo įstaigų labai svarbiai sferai, tai vaikų maitinimo organizavimui. Ir pirmiausiai norėčiau tikrai labai nuoširdžiai padėkoti šios mūsų tokios iniciatyvos globėjai, Seimo nariai Ramintai Popovieniai, ir tuo pačiu ir tikėtis, ir palinkėti, kad ši graži iniciatyva turėtų tęsinį, kad iš tikrųjų ji pereitų į kitą etapą, į darbinį etapą, į mūsų visų bendradarbiavimo etapą. Na, o maitinti vaikus ugdymo įstaigoje yra iš tikrųjų didelis iššūkis ir didelis darbas. Tai pirmiausia yra didžiulė atsakomybė. Tai kur kas yra didesnė atsakomybė negu bet kurioj kitoj viešo maitinimo įstaigoj. Nes mes atsakom už vaikų savijautą, už jų sveikatą ir, kai matėm iš prieš tai buvusių pranešimų, netgi už jų gyvybę. Be abejo, mes turime laikytis pačių įvairiausių reikalavimų. Turim juos suprasti ir stengtis įdiegti savo įstaigose. Na ir dar vienas aspektas be galo svarbus, kad mes turime atsakomybę už didelius finansus. Iš tikrųjų, vaikų maitinimui vaikų įstaigose yra skiriamos didelis lėšos. Šios lėšos praktiškai yra iš trijų biudžetų. Tai valstybės tikslinio biudžeto lėšos, savivaldybių lėšos ir tėvelių lėšos. Labai dažnai sulaukėme pamąstymų ir klausimų, kodėlgi maitinimas skirtingose miestuose skiriasi. Kodėl vienoje savivaldybėje yra vienoks, kitoj kitoks. Na, tai pirmiausiai reglamentuoja Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymas, kurio 6 straipsnis teigia, kad maitinimo paslaugų teikimas ugdymo įstaigose yra savarankiška savivaldybės funkcija. Taigi šiandien savivaldybės turi tikrai daug galių ir svertų šioje srityje. Kągi gali savivaldybė? Ji gali nuspręsti organizavimo būdą. Ar maitinimas bus išlaikomas iš biudžeto, ar tai vykdys privatus verslas, privatus paslaugos teikėjas. Savivaldybė gali nuspręsti, ar maistas bus ruošiamas vietoje, ar bus pristatomas termosais į ugdymo įstaigas. Taip pat savivaldybė lemia, kokios bus maitinimo finansinės normos, nes jos yra skirtingos, tarkim, ir tas pats mokestis už darželio maitinimą yra visiškai skirtingas skirtingose miestuose. Savivaldybė gali nuspręsti, kokie bus antkainiai, kokie bus darbuotojų etatai, kiek jų bus, ar iš viso bus tų etatų susijusių su maitinimu. Na ir be abejo, nuo savivaldybės priklauso maisto paruošimo patalpų renovacija, atnaujinimas ir kiti svarbus aspektai. Kaip atrodo Kauno rajono savivaldybė? Tai yra didelė žiedinė savivaldybė, išsidėščiusi be maž 50 km spindulio apie Kauną. Ir įstaigų mes turime nepaprastai įvairių. Turime ir didelių, ir mažų, iš viso 55 ugdymo įstaigas, 9 pagrindinės mokyklas, 12 gimnazijų, 1 progimnazija, 1 pradinė, 4 mokyklas darželius, 9 skyrius prie mokyklų, 19 iki mokyklinių įstaigų, 1 daugiafunkcį centrą, na ir turim taip pat ir privačių darželių, kurių maitinimo savivaldybė nereglamentuoja. Šiandien mes maitiname per 12 tūkstančių vaikų be privačių įstaigų ir 2/3 iš jų yra mokiniai, 8807, 866 prieš mokyklinukai ir per 2500 iki mokyklinukų. Mokinių skaičiaus kitimo tendencijos turbūt yra vienodos
visoje respublikoje. Mokinių drastiškai mažėjo pastaruosius 5 metus. Mes kasmet netekome po didelę mokyklą, kaip sakome, nes tas mažėjimas buvo maždaug 500 mokinių per metus. Ir priešingai, mes stebėjom smarkų iki mokyklinukų augimo tempus, iki mokyklinėse įstaigose. Atrodo, jos neguminės, tačiau tų vaikų nuolat auga ir didėja. Pirmieji mokslo metai, kada Kauno rajone mokinių skaičiaus mažėjimas sustojo. Ir netgi pradėjo po truputį didėti, jeigu įvertinant ir pradinukus. Šiais mokslo metais mes turime bemaž 500 daugiau iki mokyklinukų negu praeitais mokslo metais, taip pat ir prieš mokyklinukų daugiau. Na ir kalbant apie valgytojus, apie valgytojų grupę, mūsų amžius valgytojų jaunėja. Na ir atsiranda naujas iššūkis mokyklose, bendrojo ugdymo mokyklose. Mes ten įkurdiname iki mokyklinukus. Tai tas reiškinys be abejo pažįstamas visoms Lietuvos mokykloms, kai iki mokyklinio, prieš mokyklinio amžiaus vaikai atsiduria didelėje, kaip sakome, gimnazijoje ir mokykloje. Na tai yra iššūkis ir valgykloms, iššūkis pritaikyti patalpas, baldus, inventorių maitinimui, suderinti valgyklų darbuotojų darbo grafikus, paruošti atskirus valgiaraščius jau 3 kartų maitinimo, pritaikyti maitinimo ir poilsio režimą ir daugybę kitų darbų. Na, mūsų iki mokyklinukai bendro ugdymo mokyklose turi ir atskiras valgymo erdvės, ir bendrose erdvėse savo zonas, ir įkurdinami sėkmingai. Kalbant apie maitinimo organizavimo būdą Kauno rajone, mes prioritetą teigiame gamybai vietoje. Iš 55 ugdymo įstaigų 51 gaminame pilną patiekalų asortimentą vietoje. Termosais pristatom tik 4 pačius mažiausius skyrius, labai turinčius mažą mokinių skaičių. Na ir manome, kad maistas iš termosų iš tikrųjų tai pirmiausiai neigiamas tėvų požiūris į šį maitinimo organizavimo būdą. Tai yra ribotas asortimentas, net ir pačiom moderniausiom iš tikrųjų termodėžėm mes nesugebam pervežti kokybiškai tam tikrų patiekalų. Na ir taip pat be abejo, tai yra ir žymiai didesnė geros higienos praktikos taisyklių pažeidimo rizika. Todėl mūsų savivaldybė iki šiol išlaiko valgyklas praktiškai ir virtuves visose mokyklose ir netgi termosais tiekimas yra sumažėjęs. Prieš keletą metų mes termosais tiekėm į 11 mokyklų, šiuo metu tik į 4 skyrius. Kalbant apie maitinimo organizavimo būdą kitų aspektų. Kaip minėjau, ar tai bus išlaikoma iš biudžeto, ar mes visgi ryšimės įsileisti privatų verslą į savo valgyklas, mes vėlgi atiduodam kol kas prioritetą iš biudžeto išlaikomom valgyklom. Ir aptarnauja privačios įmonės tik 8 pačias didžiausias mokyklas ir taip pat 3 mažus skyrius, visos likusios 44 ugdymo įstaigos yra pilnai išlaikomos iš biudžeto, tai yra iš biudžeto išlaikomi virėjų etatai, dietistai, sandėlininkai ir kiti darbuotojai. Na ir mūsų savivaldybės iš tikrųjų vadovų nuomonė yra ir tam tikri ekonominiai paskaičiavimai tą rodo, kad mažoje mokykloje, kurioje tikrai mažas mokinių skaičius ir didžioji dalis yra socialiai remtinų mokinių, pelningai verslas gali dirbti tik esant didelėm kainom arba tikrai prastai maisto kokybei. Nes daugiau iš kur pelno to iš tikrųjų išrasti ir nėra iš kur. Mano kolegė iš Panevėžio rajono savivaldybės, kuri taip pat šiandien čia dalyvauja, atliko Lietuvos savivaldybių tyrimą, kaipgi kitos savivaldybės elgesi kalbančiu aspektu. Ir iš tikrųjų, iš 42 savivaldybių visgi didžioji dalis dar išlaiko mokyklų valgyklas, jau nekalbant apie darželius, čia didžioji dalis iš tikrųjų darželiuose yra iš biudžeto išlaikomų. Yra net 18 mokyklų valgyklų išlaikoma iš biudžeto, 18 savivaldybių, 16 veikia privačios įmonės, na ir mišrus būdas taikomas 8% savivaldybių, 19% savivaldybių, 8 savivaldybėse. Tos mokyklos, kuriuose Kauno rajone veikia privatus verslas, iš tikrųjų dalyvauja nuomos konkursuose ir čia mes turėtumėm, na, nežinau, kiek pasigirti, bet iš tikrųjų turime unikalias nuomos sąlygas parengtas Kauno rajono savivaldybės tarybos, kurių pagrindiniai kriterijai yra investicijos į ilgalaikį valgyklų turtą, į naujasias technologijas ir taip pat kvalifikacijos ir kompetencijos vertinimas. Trumpai ir paprastai tariant, tos verslo įmonės, kurios nuomuoja
nuomojasi mūsų valgyklas, jos nuomos mokestį moka ne lėšomis, bet verčia jį į investicijų planą, suderintą su mokyklos vadovu, su steigėju. Ir tokiu būdu atnaujina įrangą, atnaujina technologijas. Taip ir pastarosius 5 metus privačios įmonės investavo 160 tūkstančių eurų į mūsų valgyklas. Na, kaip palyginimui savivaldybė iš savo lėšų 145 tūkstančius, čia be didžiųjų statybos ir remonto darbų, kurių tikrai pas mus yra labai daug. Na, dar taip pat ir prisidedama gyventojų pajamų 2% lėšomis. Tos valgyklos, kurios yra išlaikomas iš biudžeto, mokinių maitinimui ir kitų asmenų darbuotojų maitinimui taiko nedidelį 20% antkainį. Ir vėlgi yra patvirtinta mūsų savivaldybės tvarka, kad šis antkainis turi nukeliauti vien tik valgyklos kaštams. Tai yra vėlgi tom pačiom investicijom į technologijas. Visų šių priemonių, šių priimtų tvarkų dėka mūsų rajone šiandien nėra mokyklų, kuriuose būtų reikalingas skubus kapitalinis remontas. Na, o 56% visų mokyklų valgyklų turi ypač moderniai įruoštus maisto tvarkymo skyrius. Likę yra, na, iš dalies atnaujinti, bet taip pat yra tikrai geros būklės. Na, net 18 mokyklų, tai yra trečdalis, daugiau kaip trečdalis turi konvekcinės garo krosnis, kai kurios net ir po 2. Vieną kulinarijai, kitą konditerijai. Čia mūsų yra keletas naujausių mokyklų, valgyklų ir darželių virtuvių, bet nevos pagrindinės, Ringaudų ir kitos. Labai daug diskutuojama apie maisto produktų pirkimą. Iš tikrųjų, iš biudžeto išlaikomose valgyklose pas mus maisto produktai perkami centralizuotai. Tačiau maisto produktų grupės yra suskaidomos į atskiras pirkimo grupės, tai yra pienas ir pieno produktai, mėsos produktai, duonos ir pirago gaminiai, bakalėja, daržovės ir vaisiai. Specifikacijas maisto produktams rengia dietistų metodinė taryba, kuri šiandien taip pat čia yra su mumis, visa Kauno rajono dietiščių metodinė taryba, ir ji nustato ypač tikslius kokybės reikalavimus, mes derinam, vartom, žiūrim, produktai, kokia turėtų tikti klasę, rūšį, kokia turėtų būti jūsų dėtis, pakuotė ir panašiai. Taip pat atsižvelgiam į galiojančius reikalavimus, derinam su maisto veterinarijos tarnyba, nebijom pasiskambinti, paklausti, jeigu ko nors nežinome, ir tokiu būdu sukuriam tas produktų specifikacijas. Labai dažnai yra diskutuojama apie žemiausios kainos kriterijų, kaip apie kažkokį labai neigiamą dalyką ir baubą. Aš norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų žemiausia kaina, jei mes tikrai žinome, ką perkame ir tikrai apibrėžiame tą, ką mes norim nupirkti ir vėliau kontroliuojame, tai tikrai yra puikus kriterijus. Jei mes, tarkim, norim nupirkti litrą pieno, natūralaus pieno, 3,2% riebumo tam tikroje pakuotėje ir jį aprašom, kaip jis turi atrodyti, ir mes jį nuperkam žemiausią kainą iš visų pasiūlytų kitų, tai be abejo, tai yra, na, mūsų ekonomika ir mūsų sveikata tuo pačiu. Lygiai taip pat ir kitus produktus galima apibrėžti. Na, o daliai maisto produktų mes iš karto specifikacijose keliam reikalavimus, kad jie būtų ekologiški ir nacionalinės kokybės, taip pat paženklinti rakto skylutės simboliu. Įstaigos metų eigoje jie iškyla būtinybė pirkti kitus produktus. Tarkim, Noreikiškių darželis Ažolėlis, kuris šiandien dalyvauja, eigoje norėjo pirkti produktus be gliuteno, papildomai lašišą, avinžirnius arba ten nepakankama kiekį buvo pilno grūdo produktų įtraukta. Jie metų eigoje sudaro savarankiškas sutartis papildomiams maisto produktams iškilusiems pagal meniu eigoje. Mes atlikome apklausą, kokios yra mūsų valgančiųjų kategorijos mokyklų valgyklose. Na, pietauja nemokamai, šis skaičius yra labai tikslus, tai 17% mokinių, perka karštus pietus, pilnus pietus 51%, dėja 25% valgo vadinamą bufetinę produkciją, tai yra įvairūs užkandžiai, vaisiai, bandelės, vanduo, ir 7% mokyklų valgyklose nesilanko. Čia yra ne vaikų apklausos duomenys, tačiau valgyklų darbuotojų apklausos duomenys ir dirbančiųjų. Na, čia tikslas yra vienas – padaryti, kad kuo daugiau vaikų valgytų karštą maistą ir neliktų tų 7%, kurie iš viso neužsuka į mokyklos valgyklą.
Atskira kategorija, labai jau tris rytis, tai yra socialiai remtinų vaikų maitinimas. Ir čia dešimtmetį vesdami duomenis mes stebime tendenciją, labai ženklę šių mokinių mažėjimo tendenciją. Čia matom 2008 garsiuosius metus, kai labai labai daug vaikų gavo nemokamą maitinimą, tai čia yra būtent tie metai, jeigu prisimenate, kai visi pradinukai gavo nemokamus pietus. Na, vėliau įstatymai pasikeitė, vaikų pradėjo mažėti ir jų mažėjo ir mažėjo. Ir šiandien, aišku, ir dėl bendro mokinių skaičiaus mažėjimo tai atsitiko, bet didžiąją dalimi mes manom, kad tai atsitiko dėl to, kad nemokamas maitinimas yra skiriamas tuomet, kai šeimos vienam nariui tenka 153 eurai. Tai yra pusantro, jeigu tariant, valstybės remiamų pajamų dydžio. Ir šis dydis nesikeičia 9 metus. Kaip pasikeitė šeimų pajamos? Na, minimali alga turbūt žinom, kiek kartų didėjo. Ir šiuo metu jie yra padidėjusi iki 380 eurų. Manome, kad realios šeimų pajamos visgi nepasikeitė. Na ir mūsų savivaldybės vadovų, netgi paties mero iniciatyva, buvo priimtas sprendimas skirti iš savivaldybės papildomai lėšų. Ir mes maitinam visą eilę mokinių su žymiai didesnėmis pajamomis. Net iki trijų vyriausybės remiamų pajamų dydžio vienam šeimos nariui tenkanti šeima jau gauna nemokamą maitinimą. 2017 metam tam mes skiriam 122,700 eurų, jeigu reikės biudžetą planuojame tikslinti ir maitinam beveik 300 mokinių 26 mokyklose iš savo savivaldybės biudžeto lėšų nemokamai. Na, kalbant apie nemokamą maitinimą, mes seniai su kolegom diskutuojam ir taikom pradėti ir siūlom pradėti taikyti skandinavišką modelį. Tai visgi didinti ne gausą, bet maisto kokybę. Maitinti, jei įmanoma, vienu karštu, sveikatai palankiu patiekalu visus pradinukus, visus jaunesnio mokyklinio amžiaus vaikus, ar netgi visus vaikus, tiek kiek leis mūsų biudžetas. Geriau visiems vaikams vienas sveikatai palankus patiekalas, negu tai daliai vaikų, na, visi pilni pietus, kuriuos taip pat dar ten sunku iš tikrųjų išskaičiuoti ir subalansuoti. Na, be abejo, siūlome leisti pasirinkti patiekalą arba garnyrą. Mūsų savivaldybės maisto specialistai, valgyklų atstovai, 5 metus dalyvavo labai unikaliame projekte, kuris vadinosi Švarios Baltijos dieta, projektas Beras. Šiame projekte dalyvavo visos šalys išsidėščiusios apie Baltijos valstybę. Ir čia tikslai ir siekiai buvo kokybiškas, skanus ir sveikas maistas, organinis arba kitaip tariant ekologiškas maistas nuo lauko iki stalo, kuo daugiau vietinio maisto, maisto pagal metų laikus, gerai subalansuoto maisto, kuris anot skandinavų yra 80% daržovių ir 20% mėsos, na ir taupus maisto naudojimas. Mes 2012 metais su mokyklų valgyklų komanda patys dirbome Švedijos mokyklose, turėjom galimybę prisiliesti ne tik iš išorės, bet ir iš vidaus, bandėm patiekti tiem mokiniam ir tie principai iš tikrųjų ten veikia. Kaip žinoma, Skandinavijos šalyse visi vaikai valgo nemokamai, pasirenka norimą garnyrą ir tos idėjos, kurias mes keliame, ten seniai yra įgyvendintos. Iš tiesų parsivežėme į Kauno rajoną daug naudingos patirties, daug idėjų, kaip tobulinti paslaugų kokybę, kaip mažinti atliekų kiekį, kaip skatinti sveiko ir ekologiško maisto vartojimą, valgymo kultūrą ir atsižvelgti į mokinius turinčius specialiųjų poreikių. Iš tikrųjų, Švedijos virtuvėse ne tik, kad yra atskiri meniu kiekvienam vaikui pagal jo alergiją, dietą, ligą, bet ir to vaiko nuotrauka ant sienos priklijuota su vardu pavardė, kad tas vaikas alergiškas tam, tas vaikas tam ir panašiai. Na, sulaukėm ir atsakomojo vizito Švedijos virėjai, buvo atvykę į mūsų mokyklą ir Lapių pagrindinėje mokykloje demonstravo mums jų patiekalus, ką jie pateikė vaikams. Tos iniciatyvos iš tikrųjų įkvėpti, mes savo mokyklose visą savaitę organizavom, nesuderinę su maisto veterinarijos tarnyba, švediškų patiekalų savaitę, kur ir visi patiekalai buvo pagal švedų receptūras ir netgi pateikimo būdas buvo švediškas. Vaikai rinkosi tą, ką jie nori. Ir iš tiesų, ką mes pastebėjom, vaikai žymiai noriau lankėsi mokyklų valgyklose ir buvo žymiai mažiau arba visai nebuvo maisto atliekų. Tai tokios buvo mūsų išvados. Na, o Lietuvoje
Mes kaip ir visos Respublikos savivaldybės dalyvaujame ES finansuojamose programuose ir čia galėtumėm galbūt pasigirti, kad buvom pradininkai dalyviai, nes dalyvaujam nuo pat pradžių ir 100% visos įstaigos, kurios turi tam teisę. Ir visi apie tas programas puikiai žino, kad tai yra būdas papildyti maitinimą iš tikrųjų ekologiškais ir nacionalinės kokybės produktais. Tačiau liūdna žinia, kad nuo 2013 metų ši parama mažėja, dalyvavimas yra apsunkintas, biurokratinis dokumentacijos tvarkymas didėja. Na, kuo mes pakeisim šios produktus, kai jų neliks, mums dar teks iš tikrųjų gerokai pasukti galvą. Na, o šiais mokslo metais pagal ES finansavimo programas mes nemokamai produktus pateikėm beveik 7000 vaikų, išdalinom 35769 kg ekologiškų ir išskirtinės kokybės pieno produktų ir išdalinom virš 30000 kg ekologiškų ir nacionalinės kokybės vaisių ir jų sulčių, taip pat vaikams mokyklose. Dar mūsų įdomus bendradarbiavimas, kuris tęsiasi porą metų, tai yra bendradarbiavimas su maisto banku. Galbūt kam nors irgi teko prie to prisiliesti. Kaip žinia, dėl Rusijos paskelbto embargo mūsų Lietuvos ūkininkam, jie nebeturėjo kur dėti Lietuvoje išaugintų produktų ir juos atidavė labdarai, taip gaudami ES išmokas. Na, mes tuos suskubom pasinaudoti ir, tarkim, per porą pastarųjų metų mes iš tikrųjų daug atsivežėm Lietuvoje užaugintų morkų, kokybiškų kopūstų, 24 Kauno rajono mokyklos ir globos namai pasinaudoja vaikų mitybos gerinimui ir sveikos mitybos įgūdžių stiprinimui. Vežėm, kiek galėjom, geltonaisiais autobusiukais, pjaustėm, pateikėm mokyklų ir darželių maitinimui. Be šių minėtų veikų ir sutarčių, pastaruosius metus, dviejus metus mes turime dvi tikrai vertingas sutartis, tai viena jų su Viešai tikra mityba, kuri save jau ir pristatė ir man nebereikia daugiau ir pristatyti. Iš tikrųjų mes dirbam sveikatai palankios mytybos skatinimo srityje, vaikų valgymo kultūros formavimo srityje, bendruomenės švietimo srityje ir panašiai. Na, taip pat turime ir sutartį su Kauno technologijos maisto mokslo technologijų ir kompetencijų centru, kuo labai džiaugiamės ir didžiuojamės, kur vyksta mūsų darbuotojų teoriniai ir praktiniai mokymai, pažintinės ekskursijos mokiniams ir mokytojams. Šiandien yra mūsų pagrindinė šio centro lektorė su mumis ir iš tikrųjų jau mūsų oficiali sutartis galioja porą metų, o neoficiali turbūt beveik 10 metų. Ir mes gaminame, išbandome naujus patiekalus, sveikatai palankius patiekalus, išbandome pasaulio virtuvę, išbandom naujausias technologijas, kaip vakumavimas, ausvyt technologijas ir visa kita. Na, ir tą bandom įdėkti ir perkelti į mūsų įstaigas. Kaipgi sekasi naujus patiekalus patiekti ant vaikų stalo? Turbūt kiekvienai šeimininkai teko susidurti su reiškiniu, kai prigaminu labai daug naujo ir skanaus, o valgytojų neatsiranda. Tai iš tikrųjų lygiai tas pats yra ir įstaigose. Esam išbandę prigaminti labai įdomių, naujų, tarkim, avinžirnių, lešių ir kitų patiekalų ir dėja didelė dalis jų iškeliauja į šiukšlių kibirą. Na ir manome, kad nauji patiekalai ant vaikų stalo turi atsirasti laipsniškai ir kartu su ugdymo procesu. Ir čia reiktų spręsti dilemas tarp to, kas sveika ir to, ką vaikas iš tiesų valgo, mėgsta, nemėgsta. Kas yra sveikas, sveikatai palanku ir kokios yra jo namų tradicijos. Jų iš karto nenutrauksim, nepakeisim ir naujo valgytojo įpročių neišugdysim. Na ir taip pat balansas tarp to, kas yra sveikatai palanku ir koksgi yra maisto atliekų kiekis. Pirmiausia, atvykus į įstaigą po maitinimo, mes visuomet pasižiūrime į atliekų kibirus ir tada paaiškėja, buvo skanu iš tikrųjų, patiko, nepatiko vaikams. Kasgi mums trukdo dirbti? Mes tą patį kartuojam iš tikrųjų labai daug kartų, mums trukdo popierinio darbo gausa mūsų įstaigose, kiek yra valgiarašių, dienos valgiarašių, perspektyvinių valgiarašių, įvairiausių žurnalų, sandėlio knygų, šalutinės gyvūninės kilmės produktų ataskaitų ir visokiausių savikontrolės auditų ir panašiai. Iš tikrųjų darbo turime labai daug. Taip pat trukdo, ką jau šiandien daug ir kalbėjome, įvairūs ir painūs, ir pertekliniai kai kada reikalavimai. Jų būtų galima vardinti tikrai ne vieną. Tai yra ir tas pats energinės vertės skaičiavimas, kai nėra paruoštų moksliniais tyrimais atliktų lentelių. Tai būtų galima minėti ir naują, tarkim, visus gąsdinantį kasos aparatų nuo lapkričio 1 dienos įvedimą į didžiąsias mokyklas. Na ir daugybė kitų dalykų, kuriems šiandien čia turbūt nelabai būtų ir laiko, bet yra
kiekvienam norminiam akte labai daug tų reikalavimų, juo labiau, kad ugdymo įstaigų maitinimą kuruoja 4 ministerijos, savivaldybė ir mokyklos administracija. Tai tų reikalavimų be galo daug. Na, mums trukdo dirbti ir prekybos taškai šalia mokyklų, kurie, uždraudus visą eilę produktų, išdygo kaip grybai, kebabinės, įvairūs kioskai, kurie dirba mokyklų darbo ritmu praktiškai. Trukdo minėtos blogos mitybos tradicijos namuose, ir trukdo iš tikrųjų iš ankstinė bloga nuomonė apie maitinimą darželėje ir mokykloje. Kita kartą tėveliai iš tikrųjų net nežinodami tikslios situacijos iš anksto mano, kad ten nieko gero, kad ten tikrai yra blogai ir netgi trukdo ir klaidinga informacija, komentarai tiek žiniasklaidoje, tiek socialiniuose tinkluose. Vietoj to, kad susėstumėm, spręstumėm, dirbtumėm, pasigirtumėm, kas vieniems sekasi, mes iš tikrųjų einam kitų kelių. Na, ką mes siūlome iš tikrųjų? Siūlome tą, ką ir visi lektoriai, siekti paprastumo, naujo požiūrio, skatinti kokybiško vietinio, sezoninio ir ekologiško maisto vartojimą, ugdyti šio laikinį požiūrį iš tikrųjų ir į valgymo procesą, ir į gamybą, ir į pateikimą vaikams, atsižvelgti į tuos minėtus daug kartų šiandien vaikus turinčius specialiųjų maitinimosi poreikių ir stiprinti bendradarbiavimą tarp mūsų visų institucijų, darbuotojų ir tėvų. Na ir pabaigti savo pranešimą norėčiau labiausiai mėgstamais mano žodžiais apie maitinimą, kurie vadinasi politika virtuvėje. Ir aš juos perskaičiau jau beveik prieš 10 metų laikraštį Atgimimas. Jei šioje žemėje kažkas pasikeis, tai šios permainos prasidės nuo maisto. Jos prasidės nuo to, kaip mes auginame, gaminame ir vartojame maistą. Permainos prasidės nuo to, kaip mes mąstome ir ką mes valgome. Ačiū uždėmesi. Ačiū Žydrai už pranešimą. Tikrai Kauno rajono savivaldybė yra puikus pavyzdys kitoms savivaldybėms, kaip organizuoti vaikų maitinimą, kaip ugdyti vaikus. Ir manau, kad jūsų idėjų pasisems iš čia esantis. Na ir ką tęsiant toliau, savo gerąją patirtimi prisistatys, pasidalins Ingrida Lauciuvienė, mažo, nedidelio, pirmojo turbūt Lietuvoje privataus darželio Augo Eko namai įkūrėja, kurioje visos šitos problemos, kaip ir jau išspręstos, turbūt ar ne. Na, tai kviečiam Ingridą jūs. Taip. Danguolė, aš tada tik prašysiu jūsų padėti man surasti pranešimą. O aš per tą laiką jau ir pradėsiu. Tai pirmiausia, noriu su visais dar kartą pasisveikinti ir tikrai labai padėkoti, kad tokia konferencija vyksta ir kad tiek daug veidų, kai atėjau į salę, galvojau, bus kaip prieš 15 metų, kai mes tai pradėjom, buvo labai mažai. Tada aš lakščiau per tuos 15 metų per visas konferencijas, seminarus, mokymus ir viską kaupiau kaip žiurkėnas. Bet iš tiesų pasidalintas džiaugsmas yra dvigubas, todėl dabar, ką veikiam, tai labai daug tuo dalinamės ir vėl kaupiam, gaudami naujos informacijos toliau. Taigi prieš 15 metų sostinėje mes įkūrėme pirmąjį privatų darželį, kodėl taip drąsiai sakau pirmąjį, dėl to, kad tiesiog mes įkūrėme oficialiai. Tas įkūrimo laikotarpis ir laikas sutapo su mūsų mano pačios vaikų, pirmųjų dabar jau didelių vaikų, kuriam 21 ir 18 metų, su jų pradėjimu ir tiesiog ieškojimu, kur, kokią įstaigą jiems lankyti. Tai vat nuo tų mūsų vaikų, dėl ko taip ir pristatau, sakau, viskas prasidėjo virsmas pirmiausia mūsų šeimoje, o kai šeimoje prasideda, tai tada prasideda ir bendruomenėje ir visi traukiam daugiau šeimų. Tai taip ir atsirado ir įsikūrė Augo Eko namai, kurie dabar skaičiuoja 15 metus ir kuriuose mes tikrai nuo pat pradžių labai daug jėgų, dėmesio skiriame būtent mitybai. Prieš tai visų klausytų pranešėjų vis norėjau žymėtis, nes atrodau, tą skaidrį išmesiu, tą išmesiu, nes lyg ir jau viską pasakė, bet iš tiesų galiu tik paantrinti visom pranešėjom ir nuo paskutinės skaidrės atsispirdama pradėti, kad iš tiesų mes tikime ir manome, kad nuo maisto, o tiksliau nuo stalo prasideda viskas. Ir ta vaikų valgymo
ar nevalgymo kultūra, ar ne kultūra, mūsų įpročiai, mūsų santykiai tikrai prasideda būtent nuo stalo. Mūsų sveikuolių bendruomenė, mes čia pasiskolinau šūkį sveikuoliai iš tiesų nuo sveikuolių sąjungos, kuri man, mums davė labai didelį tokį atspirimo taškas buvo ir labai tokį postumį visą tai daryti ir daryti drąsiai, nes iš tiesų mes darėm, klydom, ateidavo tikrintojai, jie, lik ir pradžioje mes visi jų bijodavom, tarsi mus baus, kažką netaip darom, bet iš tiesų mes darėm visą tai iš širdies ir labai norėdami, kad kažkas pasikeistų, nes prieš 15 metų valgiaraščiai buvo tokie, kokie buvo, o mes išdrįsome juos pradėti keisti, buvo nedrasu, bet dabar jau tas judėjimas kokį didžiulį pagreitį yra įgavęs. Ir mūsų ta vizija ir buvo, ir manau, kad mes ją toliau ir tęsiam, sveiko vaiko, sveiko šeimos, sveikos bendruomenės ir visos švietimo sistemos Lietuvoje kūrimas. Ir iš tiesų, jeigu mes pradėjome nuo sveiko vaiko, supratome, kad be visos bendruomenės, be šeimos nieko nebus, ir todėl mes įtraukėme tėvus. Tai aišku, įtraukėme tėvus, tai reiškia, kad mes su vyru turėjom patys keisti savo gyvenimo būdą, savo mytybą. Ir jeigu į darželį atvesdavo ir mums patikėdavo vaikus, tai įrodymas pirmasis ir pavyzdys tai buvo mūsų pačių vaikai. Ar jie serga, ar jie neserga, ką jie valgo, ko nevalgo. Tai dabar jau jie yra pabaigę mokyklą, jau dirbantys žmonės ir kaip jie sako, mama, nu nebepasakok tu visiems, kad mes vegetarai to ano nevalgom. Tada aš negaliu sau leisti net nusipirkti kine spragėsiu. Aš sakau, taip, negali. Bet reiškia, tas veikia ir ta pasėta sėkla darželyje, jinai tikrai išauga ir išauga į medį. Ir svarbiausias mūsų buvo tikslas, kad vaikai pirmiausia sužinotų, galėtų pabandyti, ragauti ir atrastų kitokį maistą, negu yra, tarkim, aplink žiniasklaidoje, visuomenėje, kad jie būtų atsparus tai visai reklamai, tam, kad jie būtų atsparus. Tai neužtenka vien tik tai mūsų auklėtojų įdirbio, tai tam turi būti jau ir šeimoje tam tikros tradicijos. Todėl mes pirmiausia, nuo ko pradėjom, tai nuo tėvų mokymo. Ir tarsi su jais ėjome tą kelią, kad ekologija tai nėra tik tas ekologiškas pomidoras, nes jie pradžioje atvesdavo į vaiką į darželį, sakydavo, jeigu jūs ekologiškas darželis, viskas tvarkoj, būsim sveiki, ten valgysim va ekologišką maistą. Mes tikrai sakėm, kad taip nebus. Ir iš tiesų, daug labai ingredientų į tai įeina, į tą visą sveiką vadinamą sumuštinį. Tai ir švarios mintys, švari siela, švarus kūnas, darna su aplinka. Ir visa tai prasideda būtent nuo maisto, nuo to susėdimo aplink tą bendrą stalą, ko mes vaikus mokome ir mokome ir mokome. Todėl pas mus darželė atsirado ir apvalus stalas, kad jie galėtų susėsti, kad jie žinotų ir mokintųsi tos valgymo kultūros. Nes tada vaikai iš tiesų tų atliekų mažėja, nes jie žino, ką valgo, mato, kaip mes suaugę valgome. Ir iš tiesų, kokią tą valgymo kultūrą vaikai atsineša iš šeimų, mes tengiamės dalyvauti visuose sveiko maisto šventėse, iš ten parsivežti idėjų visai mytybai, bet iš šeimų jie atsineždavo, bent jau kai mes pradėjom, dar prieš gerų 10 metų, jokios valgymo kultūros jie neatsineždavo, nes ta valgymo kultūra buvo tikrai, kaip visi mes bėgome, sukomės tame gyvenimo rate, tai mes įpratome valgyti kažkur, mieste, greitai, mašinoje, su tuo kovoti ir grįžti prie lėto valgymo būdo tikrai buvo sunku. Sunku buvo net vaikus nulaikyti prie stalo, kad tikrai sėdėtų ir visą tą valgymo laiką išbūtų. Todėl mūsų tas toks šūkis ir ką virtuvėje pasikabinom, tai iš tiesų leiskite maistui būti jūsų vaistu ir pradėjom tą tokią mitybos ir sveikos gyvensenos terapiją. Bet ją pradėję mes susidūrėm su tuo, kad reikėjo mokinti ir virėjas. Todėl buvo visokių variantų turėjom. Viena virėja atėjo pas mus dėl to, kad jinai iš prabangaus restorano, kur maitindavo ir vestuvininkus, jinai atėjo ir sako, gerai, aš noriu išmokti gaminti paprastai, gaminti kitaip. Man atrodė, kaip gali restorano virėja ateiti į darželį ir kažko mokintis. Pradžioje žiūrėdavo skeptiškai, po dar kelerių metų virėjo sako, paskambina man ryte pavasarį, sako, žinai, ką dabar darau, sakau, ką. Sako, renku garšvas ir dilgelės ir negaliu atsistebėti, kad tai aš darau.
Tai ir tai yra tas lūžis, kai vyrėja patiki tuo, įsitikina, tada yra tikrai lengviau jau ir tiem vaikam rodyti pavyzdį, galų gale atėjus išgirsti tą atsakymą, kaip, kodėl. Ir bendruomenė yra lengviau net ir susitelkus viso to laikytis, nes vienam visą tą kelią eiti yra iš tiesų, nėra taip jau ir lengva, nes tikrai gali nutrūkti nuo tos grandinės ir galvot, tiek to, dabar čia valgysiu šiek tiek kitaip ir vėl skubėsiu. Tam tikrai labai reikia jėgų ir palaikymo. Ir iš tiesų, tėvų pagrindinis teiginys, ir kaip čia sakė, kad tėvų yra tai šankstinė nuostata, pirmiausia, šankstinė nuostata, kad tikrai toje virtuvėje kažkas bus blogo, ne taip maitins, nors patys šeimoje taip nevalgo. Tai mūsų virtuvės durys yra atviros, jie pradžioje vyriom buvo irgi iššūkis dirbti, atvira, viską mato. Tada buvo kitas ženklas, tėvai kartu su vaikais ragauja ir mes net sąmoningai prašydom, kad jie atsisėstų, ragautų. Tai buvo kartu, kur išėjo tėvai ir sakė, čia pirmą kartą sužinojau, tarkim, apie razavus miltus, apie kokteilius, apie dar tiesiog tėvų įpročiai mitybos irgi keitėsi. Ir jau tas toksai tėvų teiginys, žinau, kad mano vaikas vis tiek sirgs, jisai taip tilo, blėso, nes iš tiesų, mes galim padaryti daug, bet ta grandinė yra, prasideda tai nuo to lopšio ir prasideda nuo besilaukiančių mamų. Todėl mes visą dėmesį ir sutelkėm, nes pamatėm, kad 15 metų ir atrodo jau po 10 metų, atrodo jau nuleidi rankas, nu niekas nesikeičia. Alergiškų vaikų sulaukiam daugiau, lik ir sergančių daugiau, jie ateina klausia, ką daryti, kodėl vieni serga, kodėl neserga ir mes ėmėmės mokyti tėvus. Tiesiog daryti. Įkūrėm tam specialią tokią vadinamą krautuvėlę, kurioje susitinka ūkininkai, specialistai, ekspertai, sveikos mitybos ir su tėvais diskutuoja ir prie to apskrito stalo mokosi. Nes jeigu nepradės būsimosios mamos keisti savo mitybos, tai ta grandinė irgi taip greitai jau neišjudės. Tai tiesiog ir čia kaip prieš tai ir apie visus alergenus kalbėjo. Tai yra tame tiesos, bet tą pasakyti, mano daug auklėtojų paskui vis laukdavosi, tai jos tik tai, kai pradėdavo pačios lauktis, kai kuriuom tik tada lūžys įvykdavo, kad na gerai, dabar aš jau čia valgysiu taip, kaip jūs čia sakot. Nes pradžioje būdavo, kad mes jas maitinam tiesiog privalomai, kad jos valgytų pas mus ir duodam maistą, kad jos nesineštų iš nieko. Buvo pradžioje tokių, kurios nu, nešasi, nes jos įpratė valgyti kitokį maistą. Paskui priprato. Tai tiesiog, sakau, mes pasirašom su vyru savo jau dabar 4 vaikų už auginamų mažiukai, tai jie visai to, jau aš tada sąmoningai pati besilaukdama jau į tą maistą tikrai kitaip žiūrėjau ir galiu patvirtinti, va vienam 6, kitam 2, nu jie neserga. Bet taip irgi labai sakau atsargiai, nes lemia aišku, kad tikrai ne tik maistas ir tikrai yra daugybė kitų dalykų, bet jeigu lyginčiau su tų didžiųjų vaikų, kuriuos dar maitinom įvairiai ir įvairiai kitaip gyvenom, tai tų problemų reikėjo spręsti paskui daugiau. Dabar apie tai, kad mes tikrai priklausomi nuo to perdirbto maisto, nuo to greito, tai mes ir ką padarėm, tai pirmiausia pradėjom to viso atsisakyti. Todėl tas, taip, su vaikais mes darom pamokėlės, mokome, skaitome etiketes, bet pirmiausia tai pratinam jų liežuvį. Tai būtent atsisakyti ir išmokti tą maistą tiesiog pomidoras, tai pomidoras, ne kažkoks perdirbtas jau produktas. Buvo pradžioje sunku, nes iš tiesų pripratė mūsų skonio receptoriai ir tas liežuvis mūsų yra didžiausias priešas visame kame, tai vat su maistu buvo tikrai nelengva. Tačiau bandėm baltų miltų, baltų cukrų, netgi jeigu jau čia taip pagal visus žiūrėčiau prieš tai kalbėjusius pranešimus, baltos tos druskos, aš čia jau kalbu apie dar ir šokoladą, ką mes ir tėvus aukliom, kad tiesiog mes liautumės pataikauti tam liežuviui ir labai daug ko atsisakytumė ir va iš tiesų į tuos piragėlius, ką mes dar padarėm. Tai darėm dar tokį eksperimentą, pradėjom kepti burokėlių, keksiukus ir vienas tėtis sako, man čia to šokoladinių keksiukų. Aš sakau, o žinot iš ko, sako, žinau, suvalgiau labai skanų šokoladinį, sakau, čia burokėlių. Jis sako, aš negaliu, aš burokėlių nemėgstu ir niekada nesidedu į burną. Tai taip tą liežuvį, suaugusiam prigaudami, mes turim tuos įpročius savo išsiugdyti. Vaikam yra patikėkit lengviau ir iš tiesų gražu žiūrėti, kaip ir mano vapačios tie mažieji, jie toj pievų, jeigu mes dar turėjom su auklėtomis vyrėjomis mokintis, kaip tą garšvą atpažinti, tai jie eina patys, atranda patys, žino, deda į burną ir žino, kaip tą valgyti ir jiem yra skanu, žalias maistas yra skanu. Net ir žalias brokolis yra skanu ir iš tiesų pagal tai jau paskui ir matai tą rezultatą,
ko tas vaikas nori ir į ką jam ta ranka tiesės ir ką jisai valgo. Nes iš tiesų, jeigu į mokyklą jie išeis neišsiugdę tų mytybos įpročių, bus dar sunkiau su visu tuo kovoti. Nes ir paauglystėje bus dar toksai etapas, kai norėsis, pavyzdžiui, vis tiek nusipirkti tos Coca-Cola's. Tai mūsų mažiukas 6-metis, pamatęs pas kaimynų vaikus Coca-Cola, jisai nusipirko pirmą kartą, atsivežė į darželį ir tuo metu mes su darželio vaikais važiavom išvyką. Ir aš, žinokit, slėpiau po sėdynę po visur, nes man buvo gėda. Ne, aš nepaaiškinsiu, kad jis pirmą kartą nusipirko dėl ko, bet va tas bendras ir stebiu, kaip kiti vaikai reaguoja. Tai va tada džiaugiausi, kad mašino iš 7 vaikų vienas tik užsimanė tos Coca-Cola's ir žino, kitiem jos nesvarbu, nelabai ir suprato, kodėl aš taip iš tiesų slepiu. Tai tas valgiaraščius keitėm, mes labiausiai pakeitėm turbūt prieš 5 metus, taip kardinaliai, jau taip drąsiai. Prieš tai keitėm pamažu, pamažu, pamažu. Kaip sakom, pirmą pakeičiam, tada darom, nešam, tvirtinam, pasitvirtinam, sakom, o, teisingai. Nes iš tiesų čia buvo toksai paradoksas. Tu gali pasitvirtinti, sukurti, bet, o jeigu nevalgys, bus neskanu, tiks, netiks. Tai va čia toks, kaip virėjas, mūsų dabartinė virėja, jinai labai mėgsta labai viską tiksliai. Ir jau jeigu valgiaraštį yra taip, tai tik tai taip. Aš sakau, pabandyk ir jei vis kuriu, 10% gal truputį pakeičiam, bandom, nes kitaip, nu, nėra prasmės tvirtinti to naujo, jeigu jisai bus vis tiek nevalgomas. Tai va taip pamažu ir to viso kepto, perdirbto maisto tikrai jo nebeliko. Ir tada pats supranti, kad net ir to įpročio tokio irgi mums nebeliko ir to noro valgyti. Dabar iš tiesų svarbiausias dalykas dar yra tas, kad visą laiką jau dabar skubu skaidres versti. Tai vienintelis dalykas, tai kokius mūsų suaugusiosius mūsų mato vaikai visom prasmėm. Ką mes valgom, kaip mes gyvenam, taip jie ir maitinsis. O toliau mūsų visų tikslas ir bendras turbūt iššūkis reikalas susėsti prie to bendro stalo ir vat keisti tuos valgiaraščius, tartis, ar jų reikia tvirtinti ar nereikia, bet mes patys turim tuo patikėti. Ir patikėti, ir kaip paskui kiti sako, na gerai, patikėjau, maitinsiuos kitaip, iš kur gauti tų produktų. O produktų gauti, aš visada visiems sakau, palaikykime mūsų ūkininkus ir ta ekologijos, jeigu iš ekologijos pusės žiūrėsim, 100 km spinduliu. Nebevežiokim to maisto iš nežinia kur. Ir tikrai palaikykim tą smulkų ūkį ir jie tikrai su meilė užaugins. O kad jie tikrai su meilė užaugins, tai iš tiesų mūsų vaikai važiuoja į ūkius ir susipažįsta ir jie žino, žino pienininkę, žino miltininką. Vaikai kitaip valgo. Aš sakau, kai mums Žolinčių akademijos prezidentė Danutė Kunčienė atvažiuodavo į mokymus ir atsiveža vaikams, sako, aš atsivežiau paukščių saldainių. Visi suspinta, kaip jie nori paukščių saldainių. Ir kapoja šermukšnius. Ir jiems visiems skanu, ir mamom pasakoja. Tas pats buvo su gintaro vandeniu. Irgi sako, mama, tau reikia gintaro vandens gerti daugiau. Mama sako, kodėl, nes tu vakarais mėgsti vyną gerti. Nu, jie visokių dalykų išgirsta, į vaikų galvelės sukrenta viskas. Tai, pavyzdžiui, kaip su tais žaliais kokteiliais, taip, gal norės, gal nenorės, bet kaip tą žalėsi įbrukti tam vaikui, tai čia visiems tik tai irgi patariu ir pati išbandžiau ir ant savęs ir besilaukdama. Tik nereikia painioti to kokteilio, kai vaisius, daržovės ir viską sumaišom. Ne, mūsų žalias kokteilis tai yra žalėsis ir pora vaisių rūšių. Ir vaikai tikrai geria ir gauna ir tikrai suvirškina. Aš visiems pasakau, kaip ta beždžionė ant bananų užsivinioja lapą ir tikrai tas veikia. Ir hemoglobinai aukšti, ir kraujas geras. Tai tiesiog viską bandykim pirmiausia ir pradėkim nuo savęs. Ačiū. Ačiū, Ingrida, jums ir tikrai sėkmės ugdant jaunąją kartą, bendraujant su tėveliais ir maitinantis vaikai. Na ir ką, pristatau dar vieną lektorę. Tai ponia Uša Išarienė, Nacionalinio maisto veterinarijos rizikos vertinimo instituto laikinai einanti pareigas vyriausioji patarėja, kuri pasidalins kitų šalių patirtimi, organizuojant maitinimą vaikų ugdymo įstaigose. Prašau, Uša. Labą dieną visiems. Iš tiesų, pirmiausiai norėčiau padėkoti už tokią gražią konferenciją gerbiamai Seimo nariai ir organizatoriam, kad pakvietė ir yra galimybė su jumis šiandien pasidalinti, na, būtent tokia tema.
Tai yra kitų šalių patirtis. Labai gražiai šiandien visi pasidalino tą gerąją praktiką nuo teisės aktų ir tiesiog, na, organizatoriai paprašė pasidalinti, pažiūrėti, kaip kitos šalis organizuoja maitinimą ir, na, tiesiog pasižiūrėkime, kas vyksta kitose šalise. Šitose lėkštėse yra, na, sudėta vaikų maitinimui skirti pietus. Jeigu matote, gerai matote Lietuvą, aišku, čia turbūt dar trūksta mūsų kompoto, kuris dar įprastas, nors tarnybos rekomenduojamam valgiaraštį mokinių maitinimo jau tikrai siūlome keisti vandenį. Prancūzijų virtuvės ir vaikų maitinimo stalas pietus jau didelė užima dalį vanduo. Visada rasite vištienos, jautienos, žinoma, sūrių ir tepamų ant duonos, vaisių. Ispanai, kaip šiandien girdėjom, tikrai Ispanija, Graikija, na, turi nutukimo problemų, tai jų gausus maistas taip pat, gazpačio sriuba, pomidorai, krevetės ir kitas maistas, tačiau visada ant stalo bus apelsinų, kadangi tai yra jų pagrindinis vaisius, taip kaip pas mus obolių labai daug. Jungtinės karalystės, na, šita lėkštė nuo 2010 metų yra pasikeitusi, kadangi 10 metais anglai patys nustatė, kad labai vaikai tunka, tendencijos didėja, tai jie pakeitė. Ir tikrai šiandien dažniausiai vaikų paklausyt, ką valgo, tai jie sako makaronai su brokoliais ir daugiau vaisių atsirado. Na, Amerikos maitinimą, tai nenagrinėsim, tiesiog kaip pavyzdys. Ir šiandien aš parinkau tokią šalis, dėl to, kad, na, iš tiesų noriu pasidalinti, kad tarnybą mes gilinomės, perėmus naujas funkcijas. Šveicarų modelį panagrinėsim, ko ne visi turbūt turėjot galimybę ten nuvykti ir pasižiūrėti. Jungtinės karalystės, truputį suspėsim Vengrijos, kai kurias nuostatas, kurios šiandien va diskutuojamos, ką reikia keisti, ir naujo požiūrio įžvalgas. Dabar pasidalinsiu Šveicarijos modeliu. Iš tiesų, Šveicarija turi modelį, tai yra žalia šakutė, tai yra modelis pagerinti gyventojų sveikatos būklę, mažinant rizikos veiksnius. Ir šitas modelis sukūrė Ženevos socialinių sveikatos reikalų departamentas. Visą sistemą valdo įkurta draugija, kur ten yra ir mitybos specialistai, dietistai, dietologai, mokslininkai, jie remia visi fondai ir regionai. Ir šita sistema, būtent šakutės vertinimo, yra viena nacionalinių kompanijų sveikam gyvenimo būdui skatinti. Ta, ką mes šiandien ir šnekam, kad, na, tiesiog žmonės nesirgtų ir būtų ugdomi įpročiai mitybos. Šitą ženklą suteikia ir kaip vykdoma jo kontrolė. Taigi yra būtent viešo maitinimo įmonės subjektai, pateikia paraišką draugijai, užpildo, kad nori gauti šitą ženklą, paraišką nagrinėja atskira komisija, specialistai, ar atitinka kriterijus tam ženklui. Po to ženklas suteikiamas, kas įdomu, virtuvės šefo ir įmonės vadovo pavardėmis, nes nuo šefo labai daug priklauso. Ir pasirašomos sutartis, įmonės įsipareigoja siūlyti įvairų subalansuotą valgiaraštį pagal kriterijus, laikytis aplinkai taikomų reikalavimų, reklamuoti ženklą pagal, na, yra visa tvarka. Na, o pati draugija to ženklo kainai įsipareigoja leisti įmonėm gauti naudos iš reklaminių akcijų, tai yra iš tiesų, na, sukurta visa sistema, kaip tą ženklą pritraukti, kad žmonės daugiau eitų maitintis į įstaigas, kurios turi šitą ženklą, suteikia bet kokią konsultaciją maisto, mitybos, dietisto, specialisto konsultacijas. Tai yra viskas, kas susiję su maistu. Šita pati įmonė draugija tikrina visus subjektus kasmet ir atnaujina arba panaikina tą ženklą. Na, dabar pateiksiu, kokie yra kriterijai,
kad, na, galėtų maitinimo įmonė užsidėti šitą ženklą ir ką jis daugiau reiškia, ne tik, kad sveika subalansuota mityba. Tai be bejonės, įvairus subalansuotas valgiaraštis įvairiam valgymo metui ir didelė pasiūla. Sveikos aplinkos užtikrinimas ir yra specialieji reikalavimai pagal vartotojų grupės. Šita draugija yra išleidusi būtent pagrindiniam ženklui kriterijus gairės, vidury yra būtent suaugusių maitinimui ir vaikų maitinimui. Na ir mes dabar pasižiūrėsim specialieji reikalavimai pagal vartotojų grupės. Būtent vaikam visos rekomendacijos, visi kriterijai yra suskirstyti į maži vaikai, tai nuo 1 iki 4, vyresni 4 ir 15 metų ir yra prižiūrimi arba na, socialinės globos įstaigos, kur vaikai būna visą dieną. Ir taip pat atskiras sektorius suaugusių maitinimui, tai yra kavinės restoranai, suaugusieji prižiūrimi ir seniorai prižiūrimi, yra visai atskirai. Būtent to ženklo ir vis politika yra sveikos mitybos pagrindų, čia būtent yra Šveicarijos piramidė išdėstyta ir noriu pasakyti, kad na, Šveicarijos kompetentingos institucijos turi nustačiusios būtent produktų ir gėrimų pasiskirstimą lėkštėje, suaugusiam ir vaikam ir iš tiesų galime matyti, kad vaikų lėkštė yra didesnio sortimento, daugiau skiriama baltyminiam produktam, nes jie na, reikalingi augančiam organizmui. Iš bendrųjų nuostatų norėčiau pasakyti, kad Šveicarijoje, būtent tai sistemai, yra būdinga pateikti kiekiai, turi atitikti rekomenduojamas dienos normas pagal mitybos poreikius, tai kas yra nustatyta ir šiandien gražiai mūsų ministerija pristatė. Faktinis vaiko suvalgomas maisto kiekis gali skirtis priklausomai nuo išalkimo, pasisotinimo ir išsivystimo lygio. Ir atkreiptinas dėmesys, kad šveicarai, kalbėdami apie vaikų maitinimą, atkreipė dėmesį, kad vaikai atsisako, nenori naujovių priimti ir na, tas vadinasi neofobija. Ir jie aiškiai įvardė, kad 20 metų vaikam būdinga ta neofobija. Tai yra natūralus etapas, kada vaikas iš tiesų, ką dabar gražiai ir pristatė, renkasi produktus, ne viską priima ir iš tiesų vaikai kreipia didesnį dėmesį maistui, pateikimui, negu kartais ir suaugusiai. Būtent paėmiau, na, tiesiog tai analizai vyresnių vaikų, 4-15 metų pavyzdį. Kasdieninė porcija, čia viskas yra rekomendacijose ir būtent vaikam, kada pateikiami tik pietus, pietus ir pavakariai ir surašytos pagrindinės produktų grupės, tai yra būtų baltymų šaltinis, mėsa, žuvis, kiaušiniai, tofu, ankštiniai, daržovės, vaisiai, krakmolingi, maisto produktai įvardinti ir yra paaiškinta apibrėžta, kas pienas, pieno produktai. Ir na, tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį, kad tikrai tos problemos, kas yra Lietuvoje, taip ir kitose šalyse, jau yra daug kur reglamentuota. Būtent iš specialiųjų reikalavimų noriu pasidalinti su jumis, kad pirmenybė tiekiama geriamajam vandeniui, kurį pagardinti citrinos skiltele, o tik po to antroje vietoje rinkti žolelių ar vaisių arbatą, tačiau bet su cukraus. Gėrimai su cukrum, įvairūs gaivieji gėrimai tik per šventes. Na, noriu pasakyti, kad būtent pažymėta vaisių ar daržovių sulčių porcija, tai atstoja vieną porciją vegetariško maisto. Ir būtent toj sistemoje yra, kad vaikam turi būti vienas patiekalas vegetariškas per dieną. Atkreiptinas dėmesys, na, pas juos parašyta, valgiam ruošti negalima naudoti alkoholio, bet jeigu jis naudojamas, reikia virinti ne trumpiau kaip 45 minutės 80 laipsnių temperatūrai. Na ir žinoma, pirmenybė pilno grūdo duonos produktą. Ši lentelė na, mums parodo, kad Šveicarija turi nusistačiusi paruoštų valgių porcijų dydžius, ką šiandien va, tiesiog diskutuojama, ir pagal amžiaus grupės. 4, 6 metų, 7, 12, 13, 15 metų, tai būtent kiek pateikiama mėsos,
tarkim, vaisių, sulčių, makaronų pagal amžiaus grupės yra, na, tikrai galime žiūrėti, kad 4-6 metų vaikam 120-150 gramų patiekiamas, tai nėra griežtai reglamentuota paliekamos ribos. Yra aiškiai pateikta asortimentas būtent valgiaraščių pagal pirmadienis, pagal savaitės dienas, pietus ir pavakariai, pavasario žiemos rudens sezonas, na, su užkandžiais. Iš tiesų viskas yra padaryta, tik reikia pasinaudoti specialistų sukurtom valgiaraščiais ir receptūromis. Atkreiptinas dėmesys, kad jų rekomendacijose parašyta, jei per pietus patiekiamos didelės porcijos arba porcija pakartojama, pirmenybė teiktina daržovėm arba vaisiam, krakmolingiam garnyram. Vaikų skonio pojūčiam ugdyti reikėtų juos nuolat padrasinti, paragauti visų valgių ir po mažom porcijom. Na, iš tiesų tikrai, kad vaikus pritraukti, skanauti ir ragauti daržovės. Cukraus turinčius produktus, truputį šokolado galima. Na, yra Šveicarija, aišku, jie turi savo produktus skatinti, bet užrašė truputį. Ir noriu pabrėžti, kad aiškiai yra įrašyta žuvies ir paukštienos kilmės šalis, vaikų mitybai turi būti Šveicarija. Yra sukurta visa ženklo reklama, informavimas, švietimas, iš tiesų, kaip ir labai gražus pavyzdys buvo, yra darbas su tėvais, mokyti, sveikai maitintis tėvus, šviesti tėvus ir tuomet šeimose pasidalinti, tikrai tęsti valgymo kultūrą. Čia noriu parodyti to, kaip yra Šveicarijoje, būtent šitas ženklas, tai yra privatus ženklas, yra perduotas draugijai ir kontrolės institucijom visom, na, tiesiog bereikia tik bendradarbiauti su įstaiga, atlikti kontrolę yra daug lengvesnė, nes visi vadovaujasi tuo privačiu ženklu. Ir jūs pažiūrėkite nuo 2003 iki 2016 metų, kaip auga tendencijos viso viešo maitinimo sektoriaus ir vaikų ugdymo įstaigų, kad būtų vaikų maitinimas subalansuotas. Labai trumpai sugrįšiu, na, tiesiog ir pateiksiu Anglijos modelį. Iš tiesų, Anglijos modeliu, jeigu mes pasižiūrėtumėm, tai jau vyriausybė, pati vyriausybė aiškiai savo politikoje ir savo puslapiuose teikia, kad mokyklos maistas, tai yra sveikos mitybos standartai, atitikimas ir turi būti būtinai pateikti aukštos kokybės mėsa, paukštiena ir riebio žuvies turi būti, vaisiai, daržovės, duona, kiti javai ir bulvės. Negali būti tiekiama į ugdymo įstaigas gėrimai, kurie yra cukraus, traškučių, šokoladai, saldainiai, valgykloje ir automatuose. Ir atkreiptinas dėmesys, kad anglai jau suribojo ir parašo daugiau nei 2 porcijas per savaitę giliai kepto apvolioto džiuvės patiekaluose neturėtų būti daugiau. Ir žinoma, visa informacija, na, yra į teisės aktus, kaip yra reglamentuota Anglijoje ir atkreiptinas dėmesys, kad jie lygiai taip pat turi pasitvirtinę būtent produktų ir gėrimų pasiskirstimą lėkštėje, maisto produktų grupės aiškiai vardintos, iš kokių gali gaminti, iš kokių negali gaminti. Ir va šitoje skaidruolėje yra pagrindiniai produktai, jie yra plačiai aprašyti, tai yra į ką kreipia būtent didžiausia dėmesį organizuojant maitinimą, na, į pagrindinės 6 grupės pagrindinių produktų iš piramidės. Na, žinoma, kaip ir šiandien diskutuojama, kad galbūt pas mus dar trūksta, nors tikrai tos informacijos yra daug. Labai aiškiai yra įvardintos porcijos, dydžiai, žaliavų produktų vaikam, netgi 4-10 metų, 11-18 metų, įvardyjama būtent žaliava ir kiek reikia žalios mėsos ir kiek patiekalui pagaminti. Taigi tikrai, na, yra aiški sistema. Toliau maisto tiekėjui pateikiama
štai labai gražus asortimentas visų patiekalų, tai yra ir užkandžių, ir pagrindinių patiekalų, desertų, gėrimų. Būtent paspaudus bet kurį patiekalą atsiveria langas, kur tu gali matyti receptūrą, ingredientus, technologinę aprašymą. Būtent na, šiuo atveju yra daržovių paela, tai yra na, ryžių ir daržovių patiekalas. Ir aiškiai parašyta, apibrėžta, pagal šitą receptūrą galima pamaitinti 30 pradinio mokymų, tai yra pirmų šešių klasių mokinius ir 18 būtent jau vyresnio amžiaus. Taigi yra aiškiai netgi ir nurodyta, ar alergenų yra šiame patiekale ar ne, visa aiški informacija. Atkreiptinas dėmesys, kad būtent vaikų maitinimo modelis Anglijoje labai didelį dėmesį kreipia, kad jie patys save turi pasitikrinti. Tai yra ugdymo įstaigos, valgyklos turi įvertinti ir pasižymėti savo klausimyną ir kontrolės institucijai tenka mažesnė našta, kadangi jie patys save įvertina. Labai trumpai, na, kas yra Vengrija pasirinkta dėl to, kad na, lygiai taip pat, panašiai kaip mes, ilgus metus mes turėjom standartinės procedūras ir kaip jie keičia ir į ką kreipia dėmesį, kokie yra akcentai. Tai labai na, norėjau atkreipti dėmesį, kad darbuotojų kompetencijai, kas gali dirbti ir maitinti vaikus. Tai būtent už žaliavų apskaičiavimą, maisto ruošimą, valgiaraščių sudarimą ir nuolatinę priežiūrą yra atsakingi maitinimo vadovai, o tų vadovų kvalifikacija yra nurodyti reikalavimai. Tai turi būti aukštasis maitinimo vadovo kvalifikacija, aukštasis išsilavinimas kitas maitinimo arba maisto pramonėje ir nemažiau kaip 5 metus dokumentais patvirtinta patirtis teikiant viešo maitinimo paslaugas. Taip pat dietologas arba išlaikęs virėjo kvalifikacijos egzaminą būtent virėjas. Atkreiptinas dėmesys, kad kas 5 metai turi dalyvauti mokymuose. Na, norėjau pasidalinti su jumis patirtim, apribojimai ir draudimai. Tie, kurie yra pas mus, tai tikrai nekartojau, viso šalis būtent tuos draudžiamus produktus yra apriboję. Tačiau atkreiptinas dėmesys, kad na, vengrai savo teisės akte parašė, kad piene, kuris teikiamas kaip gėrimas, negali būti įdėta cukraus, nes iš tiesų kartais mėgsta, na, tiekėjai nori įbrukti tuos šiaudelius, kur vaikai geria ir gauna papildomai cukrų, kad gertų pieną. Vienų trijų metų amžiaus vaikam yra siūlomas 2,8 arba 3,6% riebumas, vyresniem negu 3 metų amžiaus vaikam 1,5% arba mažesnio riebumo pienas. Grietinė ir grietinėlė gali būti naudojama ruošiant tik patiekalus. Pietų metu jokių negali būti saldumynų. Tik atskirais, na, kai jau pietų laikas praėjo, tuomet gali būti tiekiami saldumynai, tačiau juose turi būti vaisiai arba pieno gaminiai. Taigi, na, toks yra skirtumas. Noriu pabrėžti, kad Vengrijoje lygiai taip pat turi nusistačiusi porcijų dydžius pagal vaikų amžiaus grupės ir, na, tiesiog tikrai nenagrinėsim, yra aišku pagrindinės produktų grupės ir kiek gramų kokiam vaikui. Tačiau, na, vengrai atlieka irgi tyrimus, tai būtent laboratorijoje įvertinta ir apskaičiuota maistinė vertė gali skirtis nedaugiau 20%. Na ir naujo požiūrio įžvalga. Iš tiesų tikrai vaikų maitinimo klausimai buvo ir bus aktualūs. Ir šiandien labai graži konferencija, tai tikrai tos įžvalgos būtų, kad reikėtų aiškios maisto produktų skirtų maitinimui grupių išdėstymo. Galbūt viešo maitinimo įstaigas maitinančias vaikus reikėtų skirstyti į visos dienos maitinimą teikiančias paslaugas.
paslaugas, maitinimą lopšeliuose, darželiuose, vaikai maitinimą gauna 75%, dar kiti būtent lieka vaikam vakarienė ir vieną kartą maitinamas, tai yra tik 35% rekomenduojamas poros raciono kaloringumas pateikiamas mokyklose. Norime pasakyti, kad tarnyba pateikė pasiūlymus, vat būtent, ir su pagal jau naujus ministerijos patvirtintus rekomenduojamus dienos energijos kiekius, kiek turėtų pagal amžiaus grupės vaikams sudaryti kaloringumas, taip pat pabandyta pateikti, na, pirmas projektas, galbūt tai yra siūlymas, aišku, tai yra visi turime sutarti, vidutiniai patiekalų porcijų dydžiai pagal vaikų amžiaus grupės, išdėstyti, kiek gramų turi būti mėsos kotletas, dešrelės, sriubos, bulvės ir tikrai mes tą turime, būtent patiekalų dažnumas. Naujos įžvalgos yra, kad galbūt aiškiau išdėstyti patiekalų dažnumą ar 15 dienų, ar 10 dienų, kaip nuspręsim, bet būtent bulvių patiekalai šiandien, na, gali kartotis, jie bus skirtingi pavadinimu, bet jie gali kartotis visą savaitę ir tiesiog būtų pasiūlymas galbūt numatyti, kad kažkiek tai kartų, kaip pavyzdžiui, dažnai yra, na, ir tėvų nuomonės, tos mėsos patiekalai, kaip dažnai gali būti darželiuose ir mokykloje. Taigi yra skirtumas, kadangi maži vaikai, jiem malta mėsa yra labiau sukramtoma ir visi kukuliai, kukulaičiai jiem yra priimtini, turi būti dažniau. Tačiau mokykloje galbūt vaikai nenori ir galbūt nori picos. Ar jinai turi būti uždrausta? Tai vėlgi, kaip mes nuspręsim, bet jeigu pica yra patiekiama vieną kartą per 10 dienų, tai turbūt tuos vaikus mes tik pritrauksim į mūsų valgyklas, nes šiandien turbūt visi pastebėjot, kad prie mokyklos parduotuvės mes leidom kur uždirbti prekybos centram. Anksčiau niekada nebuvo picų užkepėlių karštų, tai būtent vaikai po 50 virtinėm bėga į prekybos centrus pirkti picų užkepėlių karštų, o valgykla tuščia. Taigi iš tiesų tas šiandien gražus požiūris yra į tą naują ir čia noriu parodyti, kad vat būtent nustatyti porcijų dydžius ir kaip tie kokie yra tos lėkštės, kokie yra gramai, tai tikrai mes Lietuva turim labai geras įdirbis. 2007 metų sveikatos mokymo lygų centro yra, kad įsivaizduoti, kas yra lėkštėje. Tai vat kotletai. Tai pažiūrėkime, jeigu mes duodam darželių kotletą, duodam 4 metų, duodam 6 ir 18 metų. Mes negalim, tiesiog tikrai yra sunku patiekti pagal vieną valgiaraštį sudarytą. Bet jeigu mes kalbėtumėme apie porcijų dydžius, tai 18 metų ir 10 metų vaikinai, jie ir kotletai turi būti didesni, ir kopūstų, tai yra daržovių kiekis turi būti didesnis. Ir aišku, jeigu patiekiami virtinukai, tai iš tiesų puikus atlasas yra, galbūt, na, kai kurios produktus reikia atnaujinti, bet tai, na, akivaizdu visiems. Galbūt mes taip išspręstumėm problemą su tėvais, nes tai mažai, tai blogai maitina. Iš tiesų tikrai ta žiniasklaida daro savo, bet noriu pasakyti, tikrai vaikų maitinimą šiandien mes matom puikus. Na ir pabaigai, noriu užduoti jums klausimą. Tai yra užduotis pirmokui iš mokymo programos. Šita užduotis buvo pateikta įvertinti pirmoko ugdymo įgūdžius. Kaip jisai priėmė? Tai piramidė jūs matote nupiešta ir klausimas pirmokui, kuris, na, turi išmokti skaityti ir perskaitęs atsakyti teisingai suvedžioti. Remdamasi mitybos piramidė, perkelk maisto produktus į savo pietų lėkštę. Sujung tinkamai lėkštės dalį su maisto produktu. Ir, na, pavyzdys pateiktas obuolys. Turbūt matote, kad piramidė yra 6 produktų grupės, o apačioje tai yra 4 grupės – daržovės, saldainiai, būtent mėsa ir ryžiai.
Ir tai yra pirmokui šiais metais mokymo programuose pateikta. Ir aišku, pirmokai, na, jam sunku sudėlioti, nes jis mato mokykloje piramidę, kurią mes turime, bet tos lėkštės nėra. Ir žinoma, labai daug visi klausia tiesiog kaip, ar pirmokui, ir mes esam pajėgų šiandien paduoti pateiktą informaciją ir jisai gali išspręsti. Deja, nežinokit, labai daug netitikimų ir vien tai, kad, na, yra keturios grupės ir obolys įdėtas nepakankamai teisingai. Tai iš tiesų rodo, kad, na, reikalingas naujas požiūris ir, na, iš tiesų turbūt būtų visiems paprasčiau matyti lėkštėje produktų pasiskirstimą, išdėlioti ar tokiu, ar kitą, tai yra iš tiesų mūsų visų institucijų dėka ir diskusijos. Taigi, visi kartu galime ir judame į priekį ir iš tiesų tikrai noriu visiems palinkėti prie tos sistemos prisidėti, kad visi vaikai auktų laimingi ir sveiki. Ačiū uždėmesi. Tai ačiū ponia Jaušai už puikų pranešimą. Tikrai pažiūrėjom kitų šalių patirtį ir tikrai stieptis ir lygiuotis ir gerų pavyzdžių paimti iš kitų šalies, tikrai kitų šalių, tikrai manau vertėtų. Ir ką dar kartą įrodo, kad ir visos institucijos, ir įmonės, visi mes turim bendradarbiauti vardan vieno tikslo - mūsų vaikų sveikatos. Ačiū pranešėjai. Mėlyjeji konferencijos dalyviai, labai džiaugiuosi dar tiek daug jūsų matydama. Temos tikrai buvo įdomios, mes apžvelgiam labai plačiai vaikų mytybą. Kalbėjome ir apie reglamentavimą, aktualijas, naujovės ir susipažinome su tyrimų rezultatais. Labai puikiai mums pristatė pranešimą apie maisto alergenus. Ir žinome, kad tą pirmąją pagalbą turime mokėti suteikti visi. Kokios yra vaikų mitybos kontrolės aktualijos? Susipažinome ir su ta gerąją patirtimi iš darželio augų eko namų įkūrėjos paslaptimis, kaip pritraukti kuo daugiau vaikų, Kauno rajono savivaldybės vaikų maitinimo specifiką. Ir tikrai labai šaunus gerbiamas Aušros išorinės pranešimas, supažindinant mus su kitų šalių patirtimi. Ir šiandien tikrai labai nuoširdžiai noriu padėkoti jums visiems, kad buvote kartu. Ir kaip aš ir minėjau, mes esame paruošę rezoliucijos projektą iš visų pranešimų, išrinkome tai, kas yra svarbiausia. Ir šiandien norėčiau pasakyti, kad iš tiesų mes visi konferencijos dalyviai, organizatoriai, pranešėjai pažymime, kad būtent Lietuvos pradinio mokyklinio amžiaus vaikų augimo stebėsena yra vykdoma nuo 2008 metų, atskleidė, kad turinčių antsvorio ir nutukusių vaikų dalies didėjimas yra stabilus. Tuo pačiu reikia pasakyti, kad kas dešimtas septynmetis išlieka nepakankamo kūno svorio. Vaikų antsvorio nutikimo plitimui bei kitoms su mytyba susijusioms problemams turi įtakos ir nepakankamas vaikų mytybos ugdymas, konservatyvus įpročiai šeimose, rinkos spaudimas vaikams ir kitos priežastys. Vartotojai, skaitant vaikus, vis daugiau dar vartoja jau paruošto maisto. Gausus pridėtiniai cukrus maiste yra viena iš pagrindinių antsvorio nutikimo didėjimo priežasčių, ypač nuolant mažėjančio fizinio aktyvumo fone. Taip pat pažymime, kad nepakankamai gaminama vaikams patrauklių sveikatai palankių maisto produktų, turinčių mažiau riebalų, druskos, cukraus, daugiau skaidulinių medžiagų. Ugdymo įstaigose rekomenduojama supaprastinti reikalavimus valgiaraščių sudarimui ir jų derinimui, atsisakant reikalavimo skaičiuoti maistinę ir energetinę vertę ir kasdien valdyti jos nuokrypius, pasigendama naujesnių, lankstesnių, modernesnių maitinimo organizavimo formų, atsižvelgiant ir į kitų Europos Sąjungos šalių praktiką. Na ir šiandien sakome, kad galbūt ir neišnaudojamos visos įmanomos galimybės visuomenės švietimui, kad iš tiesų turime šviesti ir tėvus, ir suteikti daugiau
žinių pagristų tam tikrais tyrimais apie sveiką mitybą. Todėl atsižvelgiant į tai, kas yra išdėstyta, aš siūlyčiau siūlyti mūsų rezoliucijos projektą tobulinti teisinę bazę, skatinant ir propaguojant sveikatai palankę mitybą, remti sveikatai palankaus maisto gamybą. Maisto produktų gamintojus ragint keisti maisto produktų sudėti, kad juose būtų mažiau druskos, cukrų ir riebalų, ypač sočiųjų ir transriebalų. Taip pat siūlome siekti paprastumo, lankstumo ir naujo požiūrio vaikų maitinimo organizavime ir mitybos dokumentacijos tvarkime. Ieškoti galimybių lengvinti ir modernizuoti valgiaraščių rinkimą ir jų derinimo procesą. Atsižvelgti ir į kitų ES šalių praktiką, svarstyti galimybę atsisakyti reikalavimo skaičiuoti maistinę ir energetinę valgiaraščių vertę, vietoj to reglamentuoti porcijų išėgas, patiekalų sudėti, įvairumą ir žaliavų kokybę. Taip pat siūlome parengti pavyzdinius valgiaraščius specialių maitinimosi poreikių turintiems vaikams, skleisti žinias visuomenėje apie maisto alergiją ir maisto alergenų sukeltą anafilaksiją, paruošti instrukcijas ugdymo įstaigoms, kaip ją atpažinti ir kaip elgtis jos metu. Siūlome ieškoti priemonių, riboti ar kaip kitaip spręsti būtent vaikų, kad mažiau naudotųsi šalia esančiais priekybos taškais maisto produktais. Organizuojant maisto produktų viešuosius pirkimus, prioritetą teikti aukštos kokybės, sveikatai palankios sudėties, vietiniams ir ekologiškiams maisto produktams. Taip pat siūlome skatinti ugdymo įstaigas, ugdyti sveikatai palankias mitybos įpročius, formuoti vaikų valgymo kultūrą, šviesti įstaigų bendruomenę. Aš labai norėčiau prašyti visų konferencijos dalyvių, kadangi mes truputėlį laiką užtėsėm savo siūlymus, pastebėjimus ir pasiūlymus į rezoliucijos projektą atsiųsti elektroniniu paštu, kur jūs turėjot mūsų adresus registracijai. Tikrai labai lauktumėm jūsų pasiūlymų. Ir taip pat, kadangi šiandien mūsų konferencija tikrai apžvelgė labai plačiai visas temas, lauktumėm jūsų pasiūlymų, ką mes turėtumėm galbūt išsamiau ar paimti tam tikrą temą ir galėtumėm rudenį dar kartą visi susitikti ir plačiau panagrinėti tai, kas iš tiesų yra ir jums aktualu ir jūs matytumėt tas rytis, apie kurias mes ir toliau turėtumėm kalbėti, ieškoti tam tikrų problemų sprendimų. Tai jeigu jūs sutiktumėt, aš labai norėčiau jums padėkoti, kad šiandien buvote kartu. Gražų penktadienį, saulėtą, šviesų praleidote Lietuvos Respublikos Seime, diskutuojant apie vaikų mitybą ir sveikatą. Ačiū labai, aš labai tikiuosi su jumis susitikti rudenį.